Man tas turi kažką papasakot. Ką čia papasakot? Ką čia papasakot? Deitė buvai su... Buvau deitė. Buvau deitė. Gražiausia pasaulio moteriams. Su gražiausia pasaulio moteriams. Nuėjom, atsisėdom dviese į restoraną, kiniečius. Praniukas teisingai sakė, kad esi kiniečiai. Sakau, varam į kiniečius. Nebuvo, kad įtartinai per daug kiniečių maistas patiko. Cicilijai. Kad per daug. O, sak, čia žinai, ką? Čiau, norėčiau gyvent Kinijai. Tėti, aš norėčiau... Sičuanė, ne, pačia per centrą nenoriu gyventi, žinai, hinčiai, o, norėčiau gyventi. Būmina, tiesiog Hongkongas. Žinai, jinai prie padavėjo, sako, aš atsiprašau, jūs turite, o, žvalyvų. Jų kalba. Ne visu. Su tuo, hinčiai, padažu. Tas video, kur they are surprised that a white lady speaks perfect Mandarin. Jo, Vara, Sicilija, Kinija, blėt, į Gambėjų. Ir bando mandarin kalba ir vis, nežinom, žinok. Sicilija darys tas video. Virtuvė senė šitą bando pakalbėti, ten visi mus Kavkazą, mus Kazakstaną. Nebūk rasisti, nebūk rasisti. Cicilija darys tą, kur Kinijai, žinai, kur būnti tik to, kai kur paimu kokį peilį aštrų ir pjaunu popieriaus lapą ir tada visi, Man labiau, gerai, apie tik tokias, kur jie jūros gerybės valgo. Ir kriauklės kažkas, siurbiais tas kriauklės, daug Vieninteliai azietiški tik tokiai, kurios žiūri, tik jie savo ūdrom visokiom ir gyvūnom maitina japoniškus dalykus. Kur vieną mergo ūdrą augina ir tiesiog duoda tuną supjaustyti. Ir jinai. Gražiau negu žmogus valgo. Jo. Žinai, stavra kitą pasakyvę. Matėlė. Žinai, baigės tun. Duoda dar ją. Man daug niekai. Aš žinai ką. Padažu. Kai burgerį maronzus valgo. Kūra. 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 Ir suka. Ir suka aplinkai. Jo, pavim. Žinai, Pulės. Aš jau visą skriptintą komediją mačiau. Aš man atrodo, viskas, kas gali būti jėkinga skriptinta, aš jau mačiau. Man dabar parajokins tik arba funny gyvūnai, Baltas delfinas valgantis žuvį per šį. Gerai, tai kalbant apie gyvūnus. Šią savaitę. Matelis, aš kaip suprantu, ne. Apie Ciciliuką nužodžiu, kad išėjom, pabuvom, pasimatėme ahujenai su padažytom akim, sėdžiu, galvoju, blė, Cicilija, kaip aš nenoriu, kad tu įvaikštytum po prekyb centrus pasidažius, sakė, žinai, kur... Nuoga bamba, sen. Striukės tos tokios... Ir nuoga bamba. Ir visos vienodos vaikšta, tik tai, kad jinai su tėčiu atėjo, žinai. Bet vis toks. Bet ne apie tai. Jie buvo su tėčiu. Ne, sen. Bet man baisiausia. Jei negėdė su tėčiu. Tos mergos, kur būna tokios, kur tu matai prekybos centre, su nuoga bamba, sen, nuoga nugara, o laukia minus 26. Ir va čia varankytė susidėjusios, čia viskas nuoga, nes reikia. Ir... Bet dabar gerai, kad jie kaip... Ne 26. Bet seniai kažkaip iš trolei bus atėjo. Čia... Bet dabar gerai, kad visi kaip skurlatukai vaikšto apsirengė, tos kelnes nuplyšusios, tai batukai, akis padažytos, pas bernas netgi akis, man atrodo, yra padažytos. Dabar pusės. Vikinga. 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 Ir nagus dažo, kaip vikingai. Kaip vikinga, blė. Kaselis. Kai statų, akis. Toksai metra 9,37,9 kilogramų, aš ką, viking? Vikings gods. Jo, ir iš Delano ledų nusipirkti. Jo. A tu visada viršulose gyvenu. Jo. Žinai, kur skanesni ledai negu Magnolia? Delano. Yes. Jo, tai pasidėjom dviese, pasišnekėjom, kažkaip sėdžiu, žinai. Jei kažką skaitų ten meniu. Kas yra, ko tu taip žiūri mani? Blėt, galvo. Fuck yeah. Kas yra? Jo. Jo, kas yra tie, kodėl mani žiūri? Taip. Blėt, galvo, kad tu labai didelė esi. Va, dėl ko aš tave žiūriu. Einu, na, ačiū. Bet čia tas tarpinis, kur jau viskas nebe vaikas tokia ir paauglė dabar tampa. Jo, visiškai. Jau nori būti. Nes nuomonė svarbu, kodėl taip žiūrėjau. Jau nori būti paauglė, bet nori, labai bandau tą, žinai, tokį. Sakau, viskas gerai, suspėsi būti paauglė. Sakau, suspėsi dar ir bučiuotis, laižytis, ten viskas. Visą gyvenimą dar tą darysi. Jo, darysi, sakau, pabūk. Nuo 16 iki 28. Ne, susiras kokį, kur mėgsta preliūdį, jas ir laižys. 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 Laižys, ir ranką duoda.
Kaip man aistai kalbėt, kad laižytų su manim, blė, aš jau bandu... Jis pasidažyk, paaiškiai, būk vikingo. Apgauti jie kažkai bandu. Būk vikingo, pradėti laižytis ir jinai tau iš karto. Ne, ne, jau taip, aš tik pradėti laižytis ir... Būk faištas lūpas. O kas čia dabar? Sen, žiūrėt, gerai. Blė, daug temų prisirašiau, pirmam mūsų segmentai. Pradėkime apie šunį, sakė. Apie šunį. Yeah. Kas apie šunį buvo? Nematėt jūs, ne. Aš ne, negaliu patikėti. Ne, aš mačiau tik tai pradžią, aš nemačiau paskui tą. Kur, kur matyti? Didelis skandalas. Gytis Ivanauskas turi šunį. Aktoris, turėjo šuniuką. Jūrė, ar yra man? Pala, čia tas, kur zoologijos muziejai atidarys, Kaunį yra. Ten tą dadelis. Tadis Ivanauskas. Gamtininkas. Ai, čia Gytis Ivanauskas. Čia Gytis Ivanauskas. Taip, taip. Tai įkėlė video, kaip jisai šuniuką ant pavadėlio sako, dabar bus cirko numeris. Ir... Tiesiog sukt šunį pradėjo. Ne, nu jis taip aš tik, kai šuo už čia pakabintas. Senė, aš sakai turėdau čihuahu irgi, ir jisai pas man būdo ant bardiūro neužšoka. Nesakyk, krolka nieko. Ne, ir aš tai pakeldavau. Pakeldavau, tai va, žinai, su pavadėliu. Nu ir taip, nėra sunku, nu jį paimt su pavadėliu. Ja. Ir jam ta šuo, jis nesijaučia blogai, manau. Jo, ja. O jisai apsuko du kartus, man atrodo. Ir jisai paėmė... trišiam padarė. Ja. Pala, o tai ta šuo yra už ne, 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 už čia. Tai, nu, tai da, žinau. Ne, nesakyk tai. Sen. Nes, blėt, žinok, nu, aš taip nedar... ne. Žmonės trigerina. Ne, žmonės tai... labiausiai trigerina. Bet jie pradėjo... Bet su tokiu būtų tas... Nu, ta, jo, ne, jo. Žudagos. Jo. Jo. Bet žmonės pradėjo jam rašyti, kad čia kankinį gyvūną. Tai sako, eikit jūs nahui. Tada tapinas, aišku, pasidalino. Ir va, ir tokį skandalą. O taigi aš toliau nebetėse kažko? Gytis, dabar aš nežinau, video išėmė, man atrodo dabar veterinarijos tarnyba jau pradėjo teisminį tyrimą kažkokį. Su gyvūnai šiaip reikia atsargiai. Aš vieną jėkingą dalyką esu nufilmavęs su koko, bet man jėkingas. Ir galvojau dėti ar nedėti, bet sprendžiu nedėti dėl šitas priežasties. Bet aš pasakysiu. Jeigu sureaguosit va taip, iškirpsit. Bus nukirpta. Bet ne, nėra to nieko. Gerai, tiesiog mano šuo. Tai mano, jo. Kat ir vis. Ne. Ne, ne, dėdas gulia durnus. Ne. Tiesiog mano šuo, kai, tipo, jinai labai visada pirma praduris. Žinai, tipo, tik biški plyšys ir bėga. Kai mes grįžtam iš kiemą, darai duris ir, nu, iškart lenda. Tipo, va, tik toks tarpus link. Ir aš kažkada rankeną lenkiau ir netidariau durų ir šuo mano... Automatas nesuveikė. Ir aš galvoju, bet aš galvoju, ir aš dabar, aš ją galėčiau bet kad apgaut. Ta prasme. Ir tipo, aš tokiu jaučiu nufilmuosi, žinai, ir specialiai, tipo, nu kokio einam į vidų, ir tipo, lenkiu rankeną, ir vėl antrą kartą. Bet ne iš visų jokų, jis nebėga, žinai, jis iš vietas to. Jo. Aš jau girdi ir jau bim. Jo. Aš tai mes neįname. Nes tu palenki rankeną, bet čia yra šuns pasaulyje, čia yra iš manęs išėję pas tave dar neįkrito. Žinai, lygiai dabar. Jo, rankeną pasilinkė, bet dar neišėjo man. Pūkis tai maždaug toks. Ne, nu prisilėčiau. Nu... Parodyk video. Gerai, parašyk tu, jeigu reikia kelti tą video. Eikit jūs nahui. Jokaujam, blė. Tai jo, ir daug mačiau žmonių. Aš šiandien daug žmonių turi nelabai daug darę visokių parodijų ir panašiai, nu nesaišku. Žinai, o kaip aš šitą loophole, blė? Labai keista, kad tu šitą praleidai. Ai, žinai, kad aš off the grid buvau, realiai, 5 dienas. 3 dienas filmavom galvok. Nuo ryto iki vakaro ir visą savaitgalį buvom iš... Jo, ir visą savaitgalį... Mikutavičius. Laistė buvom, jo. Mikutavičius. Mikutavičius, Mikaitis pakė. Tai 5 dienas realiai internetu nesinaudojau. Jo. Tokio. Nu, nepraskrolinai. Ne. Buvo čia. Labai kinga žiūrė. Stormas užvirė, ne? Kad... Labai šit stormas didžiulis, jo, kad kankina gyvūną. O kaip jisai tai padarė? Ne. Ar ne, keitė jisai... rankas? Ne, jisai darė tai. Dabar taip. Ai. Vieną gal kartą, man tada, ar du? Man atrodo, gal du. Man tada vieną. O gal ir... Du ratus ir padėjo. Nu ir žmonės pradėjo rašyti, kad ten gali būti šunelio...
skrandis gali persisukti. Kai, kai tu... Galvytė apsisukti. Galvytė gali apsisukti. Kažkas pastebėjo labai gerai, kad gyvūnas iš pradžių buvo pakėlęs odegėlę, paskui jau nebe pakėlęs. Psigandis. Psigando ir... Nu, gyvūnų psichologai. Psichologai, jo, jo. Ir, nu, sukiršino visuomenį. Aišku, buvo, žinai, tokių, kur... Nes pas mane Katinas irgi šiandien ryte ėmė apačią. Kur sakė, kad... Buvo pakėlęs odegytę, nes galvojo, kad gaus valgyti. Jo. O aš dariau salituvą, ištraukiau pieną ir nuleidau odegytę. Ir pieną išsigando. Ne, suprato, kad ne jam mesytės ištraukė. Aš jaučiasi, aš įsivaizduoju, bai, turėtų atrodyt juokingai tas skandalas tiems, kurie kaime gyvena, šunis prie lenciūgų pririšė, žinai, kur tebe gyvena. Dėl ko čia tipo, ja? Dėl kas čia buvo, kaip čia buvo. Bet jo, buvo daug, daug žmonių. Gyvūnus labai myli, aš galiu paantrint, pavyzdžiui, aš kai įsikėliau su šuniu, kad ram ausis pakirptas buvo, aš gavau 4 pareiškimus į policiją. Zajavus, bet jau zajavus. Zajavus, ir pas mane atėjo veterinarijos tarnyba į namus ir veržėsi pro duris, kur tas jūsų šuo yra. O bet vat, pasidomėti nėra, ne, kad pasidomėti, kad tas šuoblė už 300 km gyvena, taip... Ne. Pagūglini pavardę, pirmą adresą, kurį išmeta, eini į tą adresą ir sakai, kur tas šuo. Jo, jo. Nu, jo. Žinai, gal, nu, gal... su gyvūnu šitais gynėjais, ir čia neneigiama prasme, sakau. Jo. Nes nebandu žaisti. Don't fuck with the cats. Nebandu žaisti, jo. Nu, ginčytis niekada nepasiginčytis. Ta prasme, reikia tiesiog nedaryti klaidų šitoje vietoje. Jo. Nebekelt nieko. Savo tiesos jau neįrodys. Tiesiog reikia pradžiai. Ne. Šiaip man atrodo, aš esu gavęs pilos nuo gyvūnų mylėtojų už praniuko nuotrauką su Lynu. Kad kankinavim. Mhm. Bet aš girdės ir Lucka ten, kaip mane nukirto kažkaip darė sriubą kažkokią ten. Jo, jo. Šuniui davė, man atrodo, galvą suvalgyti. Nukirto lydakį galvą ir atidė. Tai čia blogai irgi, ne? Nu nežinau, kuo aš labiau pažįstu žmonės, tuo aš labiau myliu gyvūnus. Žinai, aš to taip pasakysiu. Jo, aš... Labai... Ne, tai matyt, aš nežinau. Pasitit namą, atsitvert. Taip, ir prisileist gyvūnų. Ir uždaryt. Kaip švarcas, blėt, matyt, kiek turi gyvūnų? Kokių? Ne. Arklys pas jį. Asilas, virtuviai vaikšta. Asilas, man atrodo. Virtuviai tiesiog. Asilė, kurva. Kaip gerai būtų taip kreip. Obalį paduodant, tas visą obalį. Zaibis, va taip, va... Lema, kažkai man draugai pasakojo, sen, kad šiaip gyvūnus dabar, jo, maitina, kur jie važiavo su mocais, kad meškos tiesiog sėdi prie gatvės, nes pripratusios, kad žmonės jiems atveža morkų ir obalių. Sako, jom nereikia nieko daryti, žmonės nori iš arti pasižiūrėti miškas, tipo, jo, pameta tik tai morkyčio obaliukų, tai jos ten visą laiką prie gatvės čilina. Aš su visais gyvūnais, taip, dėl to yra pavojinga labai šerti gyvūnus laukinius, nes jeigu tu biškiam duodi maisto, jie galvoja, man nebereikia pysis iki pietų Afrikos dabar. Per žemą, nu, dabar aš galiu likti čia ir tiesiog valgyti, Briedis, ką žmonės. Nors, žinai, atvažiuoju, panevežiu, na, man čia dabar pysis, aš čia, aišku, aišku, per autostradą reikia. Irgi nėra, blėt, pūros, žinai, lekia, kur vis tiek panevežiu keli, žinai, blėt. Vyja balti. Keturis jos, pūro. Aš esu matęs, Briedis, kaip buvo įstrigęs, žinot, kur yra atitvarai? Tas storos toks kietas metalas ir tarp to metalo koja įkišęs Briedis, blėt, kaip jisai ten parinos. O ne jau aš sudžiau kažkokį... Ar ne mes kartu nevažiavom kartais, ne? Gal iš spektaklio kažką. Aš mačiau kitą video, žinai kur būna, filmas buvo, kur žmogaus koja kažkaip užstrigus buvo prie tokiam tarpeklį prie akmens. Tai čia 47, 48, kažkoks ten, 27. 127. Ai, 127. Tai taip pat mačiau, kad elnės ar briedis. Tai čia porno, seni porno. O aš mačiau, kaip moteris buvo skalbenkiai strigus. 12 valandų. Ne. Ir atėjo su... Vos įtraukti. Vos. Sinienus atėjo. Aš tu kažkaip turėjau spraviškai. Ir jie išpisa iš tos kalbeng. Visa pisa ir kažkaip... Atpisa, laukai. Išsivadavo. Tiek lubrikos. Atrenovavo. Švarė lubriko. Jo, jo. Bet iš pradžių... Elnis. Bet primės, skalbenkiai, sen. Lėti strikt. Buvo. Aš dar esu matęs. Kišo ranką, blėt. Galvo. Nors atrodo, dar tiek tu iš šios vietos dar. Žinai, kam yra dažniausiai. Čia
dažniausiai tos, kur svetimus vaikus augi. Jo, jo. Ne savo. Nes vyras darbė. Pamatės, ne? Jo. Pamatėm. Aš esu matęs, blėt, žurnaliniam staliukė įstrigo. Dulkis valydama. Jo, po staliukų palėta. O staliukus. Jo. Stiklinis staliukas. Ten aš esu matęs atvirkštinį variantą, kai santechnikas buvo užstrigęs po kreuklį. Jo. Jo. Ir santechnikai išpiso. Kaip ištraukė. Jo. Išobliavo. Kaip vadinasi? Kaip vadinasi? Plumber under the sink. Žiūrėk. Escape. xcxx.com. Ok. Pabiški, va taip, va. Jo. Va, va tai aš jūdų. Biški greičiau. Aš jūdų. Bet, a, ir jį išlėni. Išsipis. Bet svarbu, nereik daryti pirmyną atgal. Jo. Tokį koncentruoti. Priekinį tik. Tai. Geriausiai triusikus pasimauti iš karto. Ne, už kažko užsikabint reikia. Kad išsipūrė. Ne, gripas tada geresnis būna. Paėmė už launų. Gerai, gerai. Tai ką tu ten matai, Rolka? Elnė, blėt, tarpeklyje. Briedė, realnė. Karočia, tarpeklis ir kritas briedis ant ragų pasikabinės. Ir visas, o jau grinai viskas supuvė, tai tikro, lygia tik tai tik toks skeletas. Skeletas. Stuburas taip ar kabaliuoja ant ragų galva. Jo. Kujena, blėt. Aš norėčiau hatai tokį turėti. Jo. Kad kabrėlą. Blės pasituojasi į baitaklą. Mano ranka, mano rankas maketus ir laiko brėdį, blėt. Pasaugas, blėt. Tokį šišką. O kitoj, meška. Nuo viršaus iki apačio. Ir šviečia. O norėtumėt gyvūnų tų galvų hatui? Iš kamšų. Ja. Aš tai užsisakys esu dabar. Ja. Kol dar... Bet liūtą su tom akim. Bet akių neina atkartoti, ne? Kaip taip? Kodėl taip yra sunku akis atkartoti? Žaidimas. Tai sielas, veidrodis. Žaidimas iškamšuose. Nu, tai niekaip akių visa gyvybė. Visa gyvybė, sen. Bet kokį gali geriausią žaidimą. Čia dabar kokie Unreal Engine 5, ten tik kur senis smėlį, va taip paėm ir kiekvieną smiltelį išbyrą. Akis. Šnekiesi, karočiu, dialogą. Mano Garfieldą būtų labai lengva atkartoti. Garfieldas jau toks. Jo, jis žiūri, jis pusė žiūri kažką. Va taip, va žinai. Ai, žvairas. Žvairiukas jisai yra. Nes aš paklausiu veterinaro, sakau, o kaip čia yra, ką daryti, sakau, jie mokinukų, gal reikia, ne, sakau, tai būna paskatys, kaip ir pa žmonės. Ačiūks. Jo, tai jisai visą laiką dabar, vat kaip koko, jeigu bėga ir nečekina nieko, tai Garfieldas labai aiškiai pačiakšiai ir būna, jis nori į lauką, bet jis taip. Užmet. Kaip mano vačiutė, kai kortam žaidžiam. Vienuolį. Karusias, blėt. Bet grįžta namo. Geras katinas, blemaškė, kaip žinok, kaip vat, aš netikėjau, bijodavau visą laiką paleisti katiną į lauką, bet jisai jaučiu išvaro pamykšti ir pašykti lauką. Kiekvieną rytą tik tai pavalgo pusirčius, jo. Mes rengiamės į šūlę, jis jau stovi, ką? Šiaip jo, pašyk, jau laukia, pamykšt, jo. Pašyk. Kad tipo išleiskite lauko. Ir sistra neina, pavyzdžiui, vienas išvaro. Pavypysti, nubėga į kiemą, aplaksto, badžiau kažką parvyti, tai supratau, kad jis iš teritorijos neišeina, nes gal kad tik atinai pasižymėja ir jis grįžta, sėdi, lauki, žinai, prie balkono iš kitos pusės atsisėdės. Aš, kur kaimynai klausė. Jo, pasišiojau. Kaimynai, kačiukas koks gražas, aš žalio Porsche. Šiaip žalis Porsche turi mane parvest, tuo įleis namo. Ką? Mackevičius, Garfieldas Mackevičius. Garfieldūnė. O tėjukui varžybus, išveikia mane paliko vienam, lė. Sistramidai. Šitas bus mūsų short. Iš podcasto bus viena iš iškarp. Garfieldas Mackevičius. Šitas, blė. Garfieldas Mackevičius. Tak, seni, žinai kas, žinai posakį prie gerą greit priprantam. Aha. Žinai, kas... Aisė. Apibrėžimas aisė. Aisė. Žinai, kas prie gerą greit priprato, blėt, mano šiknaskilė, da, seni. Aš nebegaliu šikt kitur? Niekur kitur, kur nebėra japoniško tuliko. Keročiu, išvarėm, buvom Ilzenbergo dvare, varėm, kas ir per visą Lietuvą į šiaurę.
Ir ta, prabuvom visą šeštadienį. Ir tada pernakvojom, grįždami užsukom pas mamą į Panevėžį, pabuvom kelias valandas. Visą laiką buvo nešykęs. Senė, aš iki dabar, blėt, aš iki dabar nešyku. Specialiai. Aš nesprantu, kas yra. Iš pradžių, dirgliosio žarnas sindromas, senė. Čia ne dirgliosios, blėt. Ne, dirgliosio žarnas sindromas. Karočia, iš pradžių... Mes ten daug degustavom visko, žinai, tai mikroflora suriukai, karočia, vinioti. Vandenį gerai iš krano? Vandens iš vis beig negeriu. O? Vačio vairės. Pagrindinį. Nes mes nusipirkom vieną tą ir per visą dieną pusę litro vandens abudu išgėrėm. Nes vinėlis visokius gėrėm ir išsidehidratavom. Kitą dieną jau pagėrėm vandens, tai... Ilzenbergo dvare kažkaip ne, nu toks, blėt, žinai, toks jau, kur, nu gerai, prakentės vieną dieną, karoči. Ne taip, kad pats ruošiesi tam, bet tavo visas tas organizmas, taip, ai, nebus šiškles išikna, net nesivarginam, žinai. Reikia, o kas bus? Bus mergų? Ne. Šiškšlė bus? Nėra, ne. Šiškšlė bus. Jis, aš gerai sėdžiu, žinok. Ne, žinok, aš gal namie pabūsiu šiandien. O ką tu ten planuoji? Tai, popirim to braukyt ant to pigiausiu. Yeah. Ir toks, kurį atrodo nori, vis dabar jau dėsi. Aisi, sako, einu tulika, žinok, štruks. Na, ir... Ja. Pro šoną praeina. Tas pasislenka. Ja. Senčia dažasis. Dažasis, ne? Jo. Tada nuvariu pas mamą, blėt, iš vis, tuliko duris varstamas. Jo. Stumdomas, ta prasme, su tokį tarpu. Ir dar pečius prie tuliko. Visai hatai pečius ir prie tuliko. Ir svylo, blėt. Ar šutus, čia, kažkas sėdi, žiūri teliką, va čia. Jo. Jo, matau, kaip tu išėjo. Šikės atstojasi, va, matau, šluostus išėkno dabar. Tai čia jau atstojo. Žiūri, Žalgiris su Jonava žiūri, žinai. Atsisėdau, neina, blė, vakar vėl grįšiu, vakar iš šiek senė. Be šansų, blė, sėdėjau, nieko, tai pas mane dabar vidui yra tokia situacija, o aš valgiau, dahuja, aš kokį pilną maksimas maišus valgiau per tas dvi dieną. Aš dabar, pas mane tokį staciją kaip pietų korėjai per Helovyną pernai. Žinai, kur iš keturių pusė eina, o išėjimo nėra, blėt. Tai pizda, nežinau, kas bus. Aš gali būt, kad šiandien kažkas atsilaisvina. Arba, arba pratrūks, karočiai. Bet kalbėjome apie tai laidoje, matai. Riešutukai mane kaip reikia tiklėt. Ne, riešutai, senis, salotos, aš tu duosiu. Blėt, bet kas yra, mes sustonkom per jo kalnyros kelionę, blėt. Mes tik apie tai kalbėjome. Tik apie, kaip gerai šiandien. Jo. Nok padariau vakar dariau. Pašikai ryte? Jo. Pašiku. Ir rimtai ir kaip jautiesi? Aš šiandien du kartus blebėt iš tikrųjų. Taip daug, ta prasme, taip yra matyt susitvarkė viskas. Bet sen, vanduo, sen. Vanduo, relaksas svarbus. Ir žinai, kas bus, svarbu. Dabar ant tiek ten pekti yra viskas. Jo. Nu, ta prasme, ten jau pernykščias sniegas ant pernykščias sniegas. Dabar tas pagrindinis pavyzdžiais, išgėtasis. Sustingęs yra į ledą dabar. Pradžia ta sustingas ledas. Jo. Kur tas jau gali pratirti. Kaip balkonį būna tą pačią, žinai, kur daužai su pagaliu. Kaip iš lietvamžių, esi matęs, kur ištraukit. Ištraukit tokį ir po to. O, aš nežiūriu. Nu yra tik tokiai, man atrodo, dabar kažkada mačiau, kur fūra privažiuoja molio kažkokį, pasiverčia ir toks išlenda, toks negražas ir po to toks išslaidina tiesiog, žinai, per senelės. Ir tada antras vaizdelis su bičias visors. Tai mes su Rolka tik tai apie tą šnekėjom. Senė, šiandien ryte pasiskambinu Vaidas kažko vakar skambinu, pasirodo prie namų, mano buvo šiandien skambinu. Sakau, ką darai? Senė. Ką tik labai gerai pašikau, žinai, ir mes, blėt, gal 20 minučių irgi, no. Tai sakau, kad mes su Mantelį atkalinėjai, kas yra, kokie mes amžiaus stadija esam, bet čia jau sen, jo, bet ne tik, sen, čia dopaminas taip skuta, kad aš vakar, palauk, jo, ne, šiandien ar šiandien. O tai įsivaizduok, kaip malon būtų, jeigu į kitą pusę kas nors eit. Ne. Kaip dopaminas. Nėra tokio dalyko, nėra. Tokios opcijos nėra. Atsigamint. Tokios opcijos nėra. Senis serotoninas. Aš vakar po visos dienos išvažiavam pusę aštuonių ryte į už Kauno tenai žaisti ar softą ir kur tu, blė, sėdi miške ant vieno kelio, žinai, ir jauti
Gerai dabar būtų. Gerai dabar būtų. Kelnes 200 lapais pasivalyti. Jo, jo, sukirčioji atgal, sukiši atgal. Sukiši atgal viską ir tada dar... Galiako, pavalgėm karinio davinio, karinis davinys, sako, buvo nušiša, bet amerikietiškas kažkoks praspaudė, aš grįžau namo, visus reikalus padariau, seniai, ir tada guliu skrolinį, ir tu supranti, kad iš tavęs... Stikliniam tulikį tam, ar ne? Jo, jo. Kur pro langą žiūri. Jo. Jo. Relaks. Kur mėgamas matė ir pras. Jėva guli. Jėva guli. Skrolinį. Andrai žiūriu, išskrenda, blėt, ir iš manęs išskrenda vis. Jo. Ir toks jausmas, kad iš čia, blėt, kažkok iš nugaros ištraukė tiesiog jo. Šluotkoti, blėt, kažkok. Sen, koks gersius, mėg. Da, aš guliu, šiurpas per kūną eina. Visą dieną galus. Ir žinai, čia gali skambėti, kad oi, čia apie šūdus, sen, kiek dabar yra žmonių, kurie važiuoja su kostiumu, jis įmyta ir galvoja, blėt, kaip gerai jam, kaip aš dabar gerai pašykčiau, bet dabar turiu eiti ir bus išsikišę, nes kavos prigėriau, blėt, kažką pavalgiau su pienuku. Su kostiumėliu, kostiumėlį spaudžia, moterim, vyram, visiems yra tas pačias bėdas. Po 30. Bet žinai, eistas toksai, blėt, dar šnekant, jis smailus ir kur, tas, kur kaip per olimpinius žaidynis tie narai, kur įkrenta į vandenį ir iškart, kad jokias plešo. Jo, kad nepasidžiaugtų, kad nebūtų to purslūžio. Taip. Tipo, įkrenta ir iškart paneria. Jo. Ne tas, kur, žinai, į dugną. Ne tas, kur bėgėjo. O toks, bliup. Bet sen jisai bliup ir tas likęs galas. Jo. Ant šono. Jo. Šudelis. Pranešiu. Kuoji, sen, koks pranešiu, fotkį siūsk. Ne, būtinai. Gerai, dabar dėmesį į ekraną, parvažiuoja Baltija Insurance tramvai su specialiu CGI-um. Pažiūrėkit, kaip gražiai apie pavidalintas. Ir ką jis atveža man tai stonkų? Apsų apsą. Tavo apsą. Mano apsų mėgstamiausia apsą. Ir visų apsų apsą. Mūsų šiaip draugelis apsų apsą. Su Rolka Baltija Insurance mes pažįstam nuo vasaros renginių, nes jie draudžia visus netgi ir ekstremalių sportų išsiemančius atletus. Kadangi jūs ekstremalai esu. Baisus. Mes esame tokių renginių vedėjai. Tai... Ekstremalių renginių. Ekstremalus vedėjai, nes nežinia, kada kas gali nutikti. Tai labai smagu, kad jie atvarė ir pas mus, ir šiandien galim juos vadinti mūsų draugais. Baltija Insurance pristato jums naujovę visoje Lietuvoje draudimo apsą. Tai yra apsų apsas, kur jūs galėsite visus draudimo reikalus susitvarkyti. Ne kažkur internetinėme puslapyje, ne prie langelio pastatą, bet savo telefone. O ramiai gulėdamas lovoje supranti, kad gal reikia apdrausti namus, gal tu važiuoji kažkokią kelionę ir staiga reikia greitai apdrausti save. Baltic Insurance. Jeigu tu nori apdrausti savo giminės, Baltic Insurance. Jeigu nori apdrausti mašiną, motociklą, ofisą, butą, Baltic Insurance. Bet ką tu sugalvosi, gali apdrausti. Tai yra vers, netgi, nors pinigų. Taip, netgi BMW tu gali apdrausti, man atrodo, Baltic Insurance, nes šiaip kitur ekstremalios. Jo. Tai gal man Vespa išeis, nes Vespų niekas nedraudžia. A ne? Jo. Tai manau, kad Baltic Insurance. Nuo pavagimo nedraudžia. Nes jie vagia labai. Vagia labai, nuveža. Bet tai čia gal tiktų ekstrim draudimas tada? Tiktų, manau. Jo, ekstremali sporto priemonė. Žodžiu, trumpai siūlome jums užsukti į video aprašymą pačioje. Ten turim jums nuorodą, kurios pagalba jūs galėsite labai lengvai atsisiųsti šitą appsą. Priedo prie viso to yra nuolaida. Taip, tai lygiai toks pat appsas, kaip ir kiti appsai jūsų telefone, neužima daug vietos, bet yra visada jum pasiekiamas draudimas čia ir dabar, galite stebėti visą susijęsę su tuo informaciją, galite matyti savo polisus, galite matyti, kada jie prasideda, kada jie baigiasi, galite apsidrausti kelionėse, galite apsidrausti ekstremaliai sportuojantis, galite apdrausti savo nekilnojamą turtą ir kilnojamą turtą, žodžiu, viskas viename telefone ir šiuo metu Baltic Insurance taiko 25% nuolaidą savo paslaugoms, jeigu jūs atsisiunčiate būtent šitą appsą. Tai yra vienkartinė nuolaida, vienkartinės nuolaidos kodas draudimui. Tai jį susivedus, jūs gausite nuolaidą, kad ir kada jis bus panaudotas, mes laiko neribojam. Tai nepamirškit, kad jūs ir žiūrėsite šitą video po mėnesio, pavyzdžiui, arba po metų,
metų ir jeigu sugalvosit, kad balsio draudimo apps jūs dabar norite atsisiųsti, padarykit, panaudokite mūsų nuolaidos kodą ir gaukite 25% nuolaidą pirmam draudimui. Balsio insurance. Kalbant apie dar praeitos savaitės įvykius, buvo nu labai surrealu, kai gaunu žinutę, kad mūsų mokykla yra užminuota. Jo, Sen. Aš šitas. Taip, vat, apie šitą pašnekam. 800 kiek ten mokykla užminuota, įstaigų visokių. Per visą pabaltį, tarp kitko. Seni, blėt, bet žinai, yra mindfuckas. Restija. Aš važiuoju mašinai, man parašė, kad užminuota. Parašė, jo, apėjo, atvažiavo, mes tęsim pamokas, nes spėjom. Ir tu, jo, tęskit pamokas. Ir tu supranti, kad tu gyveni pasaulyje, kur... Mūsų mokykla, kai užminavo vieną kartą, buvo, blėt, iki pat 12 klasės, nuo 5 klasės mes atsiminėm ir kiekvien, čia buvo mūsų Romos imperija. Kiekvieną dieną apie tai pašnekėdavom, kaip buvo užminavę mokykla. Dabar tai yra, jo, užminavo. Ne, bet tai čia... dėl to tai nebuvo toks Manai, įvyks, taip, jau... nes 800 mokyklų per vieną dieną. Jo. Negalėjos visos būtų užminuoti. Bet irgi debiliukai, ką, nu vieną užminuok. Ne, ne, bet tai matai, kad neatskirtų kur, čia kažkas kito buvo. Čia buvo, tik čia rusų neskaitėt? Ne, ar neskaitėt? Šito mes neskaitėt. Pasidomėkit. Šito neskaitėt, Lenkiai prieš du metus lygiai tas pats buvo. Mm. Čia tiesiog rusų tarnyba žiūri, kokie kiek pajėgumai. Kiek pasiruošę esam. Kiek pajėgumai, kaip reaguotų ir taip toliau. Nu, čia šiaip soft launchas toksai. Ne, nėra sunk, žiūrėk, čia vienas bičas galė šito. Nemanau, kad net rusų. E-mailą gavo, net neturėjai skambinti. Latviai, gal patys savo testuojam. Net yep. neturės skambinti. E-mailą parašai, CC-inį visas šulis. Yep. E-mailai yra turbūt viešai prieinami mokykla. Yra, yra. Jo, jo. Ir tiesiog CC, bam, bam, bam. Mes sukel, dėl sprogimo. Dėl sprogimo. 11 ryto, jo, bomba. 11 ryto jau gavom e-mailą, tipo, viskas gerai, tėvai nesijaudinkite, tipo, viskas patikrinta. Pareigūnų. Bet buvo šitas scenarijus per kietą raštėlį, atsiminat? Kas ten buvo? Kur visas mokyklas užminavo. Tipo, pranešė, kad visas mokyklas minuotas. Ir, ir Briusas Vilisas, jo kažką jis tenai, ir iš jo pavogė jodukus, kažką pavogė, iš kito žmogaus jis įvažiavo, bėgo, Briusas Vilisas pradėjo vytis ir, ir sako, sako kodėl, sako, apsidaryk, nimėjo policininką nėra, visi užsiėmė mokyklom. Ir, ir jis tada, blėt, teisingai, o ko nėra Wall Street'e mokyklų, ir jis tada suprato, kad nebus policijos išda nacionalinį ten bando apiplėšti. Tai aš galvoju, ką čia galima Lietuvoje tokią apiplėšti, kur nėra mokyklų? Kuriam rajonį nėra mokyklų? Ilzenbergo dvarą. Ilzenbergo dvarą matys bandė apiplėšti. Blema. Ar pavyko, norėčiau paklausti. Bet tai, kad niekas neišlindo. Ką ten, kas... Įdomu, ką jeigu būtų pavogę, ką su mopedu parsivežtų. Aš tai galvoju, kad čia testuoja jo, kaip ir, kaip, kaip ir sakai, testuoja sistemas, tik tai man biški, nu, ir jokinga, ir neramu. Žinai, kas yra, kad, pavyzdžiui, ne vienas politikas apie tai nešnekėjo kažkaip jau taip užtikrintai, kad prisiimtų lyderystę, kad pasakytų, kad čia viskas yra tvarkoj. Visi pat apie slidės. Pastebėjot? Bet kad niekas neaišku, iš tikrųjų. Nu, tai vat niekas neaišku, bet tai vat, vadinasi ir lyderą mes neturim, žinai, kad taip tai varyt viens ant kito pizda, kai ką ten padarė prieš keturis Jo, jo. Flamasteriai, blė, ten bizda, čia svarbiausia, kad tik neapsiženėtų ten belenka, šiam, blė, labai, bet kai yra reali problema, visi, tai čia ne mūsų, čia, čia tegul, ten, te, kas valdo, tas tegul ir spreja. Folgeris tos tvarko. Mm. Jo, labai daug komentavimo, bet ja. Labai mažai siūlymo, ką daryti. No. Dėl to tas visas, blė, dėl ko užpisa žiūrėtas diskusijų laidas, visi ateina ir pasakė, kodėl negalim taip ja. Daryti. Nė vienas tro neturi plano, kaip reikia daryti ir ką daryti. Nu, tai tipo, tai pasiūlyk. Jeigu, jeigu tu ateini neikti kažkokį dalyką, nu, tai tada turėk... Argumentus ar paaiškinti. Labai mėgsti, blė. Mm. Ne, ne, nežinau. Nu, tai nu, gerai, tu čia siūlyk. Šitaip toli nenueisim. Nu, nu, ne, tai gerai, tu siūlyk. Aš sakiau... Tu nori varyti. Na, na aš sakiau, aš prieš sakiau. Keturis metus debatuose, jeigu jūs atsisuktumėte, tai... Aš nežinau, ar, ar yra klausoma, ar ne. Sijono logika, blė. Sijonas vat gali savo tai leidžiu. Žinai, taip, viską, na, neikt ir tik tada, mes va, vyrai, mes turim, supratam, kad turim kažką, vis tiek sprendimą mes turėsim sprendimą turim, priimti. Nes Jonas. Jo. Nu, mes Jonas tam paskui prilaikyt gali tą dėjimą. Turėjom vieną gerą Sijoną. Turėjom vieną gerą Sijoną. Iš Sijono geriausiai, ką, ką galim sulaukti, tai tik pritarimą, taip, kad, ja. Nu gerai, šį kartą nesusipisai. Gerai, ačiū tau. Sen, man tik tai, žinai, kas... Daugiau tu pagalbas negausi. Kur taisyklė. Kaip čia, kaip su vaidilutėm, blėtai, kryvės ir vaidilutėm. Kryvės užkurdo, vaidilutė tavo darbas, prižiūrėt, kurio ugnis neužgestų. Žinai, mes viską užkūrėm, padegėm, ir jeigu neduok dievę, blėt, supis ir užges ugnis, kurio sudeginsim tave. Kryvai, blėt,
Nežinau, kas čia buvo, bet užgesiu. Nu, ne, aš žiūrėjau, nieko nedariau, mes nuėjom, mes stovėjom ant Birutės kalno, nuėjom iki jūros parūkyti, pažvengti. Grįžtam jau užgesiu. Malkos išpūstos, užgesiu vis. Viskas ištisyta. Ką daryt? O tai mum dabar kaip čia, sukurti iš naujo? O kaip tu čia uždegi? Aš man atrodo turėsim naują rubriką, Sijonų sprendimai, blėt. Nes užtenka pabūti su Sijonų para ir tu pradedi kažkai, gal čia aš kur, va, durn. Žinai, kur tu kaip Rusijai, kad pagyventum savaitę, pradėtum, blėt, gal čia tikrai, gal čia mes čia persikalvo. Elnes briets, blėt. Gal čia, gal briets, elnes briets, blėt. Bet čia turėjomės vieną gerą Sijoną, nu kur patvirtinti. Ne, turėjom. Ne faktas, kad Sijonas buvo dar, žinai. Nu, tiek. Sijonas. No. Bet ten kelnes buvo. Kelnes geras, jo. Kelnem tas Sijonas. Bet tos, kur atsisek. Vaiką vaiką. Adidasai su knopu. Jeigu reikia. Ne, iš kart į aikštelę. Galėtų dabar išeiti, nai. Blet, kaip būtų gerai. Išnekėjagi apie Izraelį. Ir o, kaip mes lėktuvą neturim, blet, žmonėm pergabent. Jo. Negalėjau suprasti šitą. Adamkus kiek mes įrodė visų prezidentų, ką jie galvoja. Brazauskus norėjo. Aha. Bet negavo. Adamkus norėjo, paturėjo labai trumpai, bet norėjo, o Grybauskaitė sako, ne, nereikia. Ir su Spartanu. Ir su Vizeru naku skraidydavo. Bet ir su Spartanu skraidydavo jinai, prisisegusi. Nežinau, aš tai ne už prabangą Seimūnų, ar ten tu, bet... Valdžia žmogi. Valdžia. Blėt, drėžų. Drėžų smegenim. Bet aš manyčiau lėktuvą, blėt, reikėtų turi. Seni Madrido Realus turi lėktuvą, blėt. Ne, Air Force 2. Krepšinio komandų. Man, pavyzdžiui, aš galvoju, kaip mes būtume, jeigu toj situacijoje atsidūrė, ir jeigu tavęs kaip valstybės piliečių neatvažiuoja pasiimti, ir tu skaitai aplinkų visur, Lenkai išsiuntė savo lėktuvą pasiimti piliečių, tie, ne, ir čia niekas neužsiema, blėt, man taip kliūdė. Visi bėgi iš Izraelio, aš 25 dieną, bilets turi tą Lavyvą. Lavyvą. Tai jau bus ten viskas išvalyta. Lavyvą, 25 spalę. Aš žiūrėjau, klubas ne vienas neužsidarė. Ne vienas. Klubas įveikia. Koncertus atšūkia. Tai galėjo mane su tuo Spartanu nuskraidyti. O jūs pala skrendant paimti jo, o į priekį kas skrendant? Nieko, tušis. O, atsigulis per tris vietas. Bet man Hamas labiausiai sušik. Taip pasakė, seni, už bilietus lėktuvojau, nebet gauti. Taip. Tai buvo pirkti savaitę prieš. Prie ko čia tu? Prie to, blėt. Aš per savo prizmę žiūriu. Aš iš kleimint gali gal gražiai? Į šitą pačią temą. Vizers jau parašė. Force major. Vizers rašo, galvoju mes tu, va, blėt. Vengrišką tokį foką. Nuking šitą šlepą. Skatiną. Žiūrėjau, ai, buvo, mačiau, toj, leis to. Jo. Story kažkaip, ieškojau Lietuvą, Bulgariją, highlightų, nes 2-0 fulė laimėjom. Jo. Vars, malon. Prieš Bulgarą. Per paskutinius 3 metus mes esam tik 2 kartus laimėję ir abu 2 kartus prieš Bulgarus. Tai Bulgarai... An kiek Bulgarijai blogai yra, seniai. Mūsų nemėgstum. Aš dar atsimenu, Bulgarija būdavo po Albanijos iš karto prie Internationals. Atsimeni? Nu, jo. Pagal abecėlę. Tai žodžiu, yra kažkoks flag map ir visa Europa... Sužymėta visą Europą. Flag map? Flag map. Ir kažkaip Bulgaria maps parašyti. Nežinau kodėl, bet accounts bulgariškas. Nes rutuliukas ir Bulgarijos vėliava. Pats savo padarė. Jo, ir taip sužymėtas visas Europos valstybės. Ir taip, ką labiau mėgsta Rusija ir Lietuva? 3 valstybės mėgsta labiau Rusija negu Lietuva. Serbija, Bulgarija. Aha. Ne. Bulgarija, Lietuva labiau mėgsta. Prancūzija. Ne. Ne. O, tai gerai, įdomu. Nu, spėliau. Gerai. Serbija. Ir dar 2 šalis mėgsta Rusiją labiau negu Lietuvą. Nežinau, kiek patikimas ta šalis. Latvija. Rusija, kad labiau mėgsta. Ne, ne, nu, spėjai. Ne. Gerai, tai bus iš ten iš... Rusų draugeliai, seniai. Balaklynas. Vengrija. Baltarusija. Ir Baltarusija. Baltarusija, Vengrija ir Serbija, 3 šalis, vienintelės, kur mes už Rusą žemę esam. Tai va, nu čia tik šiaip. Praeitą savaitę turėjau labai daug spektaklių, 5 iš viso. Tai reiškia, kad praleidau daug laiko autobusiuke. Kadangi praleidau daug laiko autobusiuke, o orai prastėja,
Nu, šiaip neblogai buvo, bet negali daugiau ką veikti, nes sunku susikaupti kelionį knygą skaityti ar dar kažką. Darbus padeda apsidirbti, jau kaip ir nebeturiu, tai galvoju, ką čia nuveikti. TikTok atradau vėl iš nuojo, nes kažkaip gedriukas, blėt. Tai parodo kažką, žvengia, parsisinčiau ir aš. O jisai žiūri TikToką, ne? Jo, pasižiūri. Nu, sako man... Renka personažų. Patinka, sako, tu kažko keistų dalykų pažiūrėt. Nu ir pizda sen. Tai tas TikTokas kaip TikTokas, bet vėl iš naujo laivus atradau. Penktajam vakare neturėjau ką veikti. Mes kažaibu, aš vat, tai čia, vėl visi man jūsų gaila. Man jūsų gaila. Įdomi, šneka, žinai, buvo vienas bičiukas, man atrodo, iš Norvegijos toksai, kur... Tai dabar, va, Norvegija, žinai, kur, va, taip, telefonas. Lietuvis. Dės. Jo, jo, Norvegija dabar, kad ne. Man tu stonkus prisijungi, blėt, matosi, žinai, ten kažką pasirašinė. Tai aš einu Lietuvos TikToko community, tikrai einu pažiūrėt, ką ten šnekat, apie ką diskutuojat, ten ekranų, blėt, dabar gali prisijungti ten keturiese, ten gali dviese būt dar 10 žmonių, ten šiaip bendra čatą tokiu pasidarę formai. Labai įdomu, ten šneka Ir viską valdo jie, kiniečiai. Šneka jie ten dalykus sprendžia, blėt, kur žinai. Aš vakar jau laivės sakiau, kad aš su jie ilgai netesi, jinai man čia nori pasijungti. Nu, daug tokiai. Insaido daug, ne? Jo, jo, įdomu, žinai, pastebėt. Bet, kas įdomiausia senį, pastebėjau, kaip yra sprendžiami konfliktai tarptautinio lygio, tik tokia senį. Žinot, kur žmonės daro laivą, ten stumia viens ant kito, kad kuo daugiau ten dovanėlių gautų, kad jiem pinigai įkristų. Mm. Vienas levelis. Antras levelis, naujausias, kur jie elgės kaip NPCs. Esat matę, kur ten, hey, it's Rose, ice cream, ką duoda jie tą atkartuoja, sen. Šitas, čia, labai populiarė. Jo, jo, žiauriai populiarė. Ir Beliauskaitą daro. Bet tu matai, kaip Beliauskaitą daro. Ne, nemačiu. Let's. Žiūrėk, Beliauskaitas parodė. Let's. Bet iš pavargų, už pisa mane ar čia bedaryt, nu aukokit, aš kaip debilė čia stengios. Supyko. Bet tu jokauji? Jis supyko. Bet kaip debilė čia darau, jūs nieko kuro. Štuko žmonių žiūri, bet nieks neaukoji. Ar jinai gola yra pasidaris, ar ne? Nes jeigu nepadarai tikslo, tai nieks nežino, kam tu tas babi. Kur tu esi, gal, blėt, nežinau. Turint laptopą parašyti, vaikui ant gimtadienio. Aš nesu matęs. Atsiūskit man pažiūrėt, kas nors Sen, Instagramą. Pagal nieką kitą daugiau nebedročinis, tik tai pagal Beliauskaitą, kur NPC daro. Lads. Žaibuks. Bet čia reik dar skilo. Tu pamatai kažkokie emoji ir tu jam sugalvoji savo expressioną, jo. Ir kaip kompiuterinio žodžius, tu darai tą patį expressioną, jeigu, tarkim, ir pem kartų iš jo. Jeigu taip žmonės. Jo. Rožytė. Let's. Man tai čia sunku, aš kokiu 10 iškilės. Tai jinai ir pavargau už mūsų, tai jo. Kodėl jis niek man jau koja, savo? Stokai. What the fuck, blėt. Čia turi būti labai gerą kardiją. Čia rolkas dalykas. Jisai kokis 2 valandas dabar. Čia, žinai, kai Chandleris atrado porną per Family Guy, kur savaitę jie nieks jie nematė, o dabar rolką galvoja, kaip čia reiks nuo Airsoft'o atsimazinti dabar šią savaitę vis. Let's. Kačiuks miau miau. Kačiuks miau miau. Rožytė. Rožytė. Kačiuks miau miau. Po metų tokis. Ja, ja. Išsižadėsiu. Gerai, einam prie kito levelį. Čia NPCs. Dabar naujausias levelis. Esat matę, dvikovo vyksta laivo ir viens pas save mato... Vienas pas save transliuoja, kitas pas save transliuoja, žmonės mato 2 ekranus ir ten vieną pusę tepina, kitą pusę tepina. Aš dar neišsiaiškinu, iš tikrųjų kažkaip ten turi laikint irgi dalint ir baras toksai, kieno daugiau palaikymo. Tai ten visokie lietuviai vieni prieš kitus, ar ten užsieniečiai, populiarus labai yra ukrainiečiai prieš rusus, sen, bet naujausiai yra Hamasas prieš Izraelį. Tik tokį, kur eikti, na,
du atsistoja, du atsisėdė su žaliais raišiais, o tu su ten kažkai žaisliniais automatais, rodo taip į kamerą, kitas su Izraelio vėliava, virš savo galvos kaukė, užsidėjęs tokia, daro visokias figūras ir žmonės eina, laikina. Kas už ką, ne? Kas už ką? Kokie rezultatai? Hamas. Hamas daugiau. Ne, tai aišku. Hamas, kaip ir Rusija, kaip ir, nu, ta prasme, žmonės. Prieš sistemą eina. Ja, ja. Bet aš galvoju, kad čia yra žiauriai geras, po to pagalvoju, kad čia žiauriai geras gali būti verslo planas, kur, nu, du draugeliai nueina į merkadą, išsinuomoja drabužius, vienas palestiniečių, kitas Izraelio, ir vis tiek į tą patį katilą pinigai eina. Nu, žinai, ten, pavyzdžiui, trijų draugų. Tai babkis aukoja. Jo, jie ten kažkas dovanėlės, kurios kainuoja ir jos konvertuojasi jiems į babkis. Ir aš, kai žiūrėjau, pavyzdžiui... Tai atsipražiamai. Jo, sen šeštadienį, ten tarkim ryte įsijungė, nu žinai, kažką paskrolint, kavą geriant, jie sėdėjo tam laivę, vakare ten pusę pirmos nakties, tie patys izraeliečiai... Ir, tai gal tai kažkoks įrašas? Aš ma, ne įrašas, aš manau, kad jie tenai, nu tiesiog dirba. Susitarimą, žinai, nes, nu, apsirengė, labai gražiai apsirengė, nu, taip, gražus teroristai, skrino tokie, žinai, visi, ką? Nepasidarė prins skrino? Ne, nepasidariau kažkaip, bet manau, kad jie ir dabar kovoja viens prieš kitą. Žinai, kokios dar kovos yra Lietuvoje atsirado? Šaukštų kovos. Nematėt per LRT rodo? Mačiau, turėjau, man atrodo... Ai, kur reikia šaukštą, už kas labiau patinko. Surenka, jo, yra pasiskirsti Lietuvą LRT. Į šešis regionus. Mm. Nežinau. Dar mažai. Dar mažai žmonių segregacijų. Jiems nesusivienys Lietuva, ar tai nenaudinga. Aha. Nes, blė, tai pinigų neišspausti, žinai. Tai suskirst yra aukštie žemaitie suvalkyje Dzūkija, mažoji Lietuva ir likusi kažkas likė. Blė, totoriai gal, nežinau, dar prijungs. Mažoji Lietuva suvalkyje Dzūkija. Jo, kas dar? Nu tai mažo internacional. Tai keturi pagrindiniai mažoji Lietuva, ir galbūt jo internacionalas gal tipo gal jo tautinės mažumos totoriai, lenkai. Blet, kokių įdomių žmonių prirenka sen. Vieną O kiekvieną kartą skirtingi buvo? Jo, žiūrėjom vis atsisukau tris laidas paskutinę pažiūrėt. Tiesiog duoda iššūkį. Vieną kartą gamina vienų patiekalą, o kitą tą patį laidą, du patiekalus gamina, o antrą laidos dalį jau challenge'as, tu, nu tarkim, aš sugalvoju patiekalą ir mes abudu jį gaminam, antrą laidos dalį tu sugalvoji patiekalą ir mes abudu jį gaminam. Ir penkių žmonių komisija renka kuris geresnis, kuris Šaras gal senesnis. Komisijai buvo. Šaras buvo komisijai. Blet, ten LRT, kadangi netiek daug žmonių turi, nes ten juos patek į sekso kultą, blet, sunkiau ir patekt, karočiui. Negu jau. Uždaras jo. Lengviau. Ten toks neprikaištingos, žinai, reputacijos turi būt. Tai tie patys žmonės daug maž tik rotuoja, žinai. Nu, nes negali kiekvieną laidą penkių žmonių naujų rasti. Tai jo. Reikia rotuoti jos biškį. Plus per dieną filmuoja keturis laidas, tai... Galbūt, nes ten tave, blėt, kokių charakterių įdomių. Su lošia, kaip tik su Valkyje prieš aukštytyje. Sakau, viskas, Aistė, tu su Valkyje, tavo su Valkyje, man aukštytyje bus. Bet jinai taip ir yra, ne, su Valkyje, Aistė, Zūkė gal labiau. Kazlų ruda, ten, nu, sako, tipos, lik su Valkyje, bet sako, nu, aš tave su Valkyje tikrai nelaikų, nes aš nieko, nu, žodžiu, ten jos... egzotik. Jinai yra egzotik. Jinai turėjo būti tarptautinių. Ja. Prie totorių. Aš tai iš Marijampolės, bet aš savęs kaimietę, tai nelaikau. Jo. Ne kaimietę suvalkėt. No. Kaimiečiai ne vien savis kaimiečiai nelaiko. Ja. Mūsų valia vaivardinkas ir kaimiečiai. Ne kaimiečiai. Nors mes kitiem, mes kaimiečiai. Kaimiečiai atvažiavo. Nu čia žodžiu, čia... Šitiem. Jo, mes jam kaimiečiai, bet mum, man stonks, tai miestietis, aiškiai. Ten iš mažai, septintas pagal dydį miestas jo, Lietuvoje. Vos ne šeštas. Vos ne šeštas, blė. Tai va, Rakel, tu iš pačių mažai, ne? Nu va, miestiečiai sėdi trys. O plungeliai top 10 pakilo ar ne? Ne, nukrito. Uteno dešimtis, man atrodo. Kovokit. Tai... Rodė, tai su Valkyje per Aukštaitiją buvo gera laida. Aukštaitiją buvo atvažiavę ant tokį malūną, kur gyvena šeima, tokia, apie ką metų jam, bet
moteris, 19 vaikų, 9 jų vaikai ir, ir 10 į vaikį. Nu, taip, 10 už vaikį. Malandės. Jo, jo. Nu, taip, bet, ta prasme, ne, ne tokia pasidavus moteris, o zaibys, ble. Jo. Vyras, ahujenai atrodo, moteris, tikrai kaip po 9 vaikų. Bičias jaučiu kaip Garfieldas iš protėjas, turėtų atrodo, 19 vaikų augint. Ir jie iš tokio malūno pasidarė, hatą, karočią, gyvena malūnį. Nu, kieno tie vaikai? Kieno, kur to, nam, čia malūn, man, man. Tai toks, jeigu būtų Airbnb experience, aš visai norėčiau ten pernuoti. Pas Girdvainį. Ir tada atvaro į Valkyją, seniai, Zuikį muziejaus savininkė, o. Kur kepūrė tokį skribelį, ausį Zuikę. Ir jūdai tai atstovauja, atstovauja. Bravo. Seniai, maladėts. Kas laivės, kas ir laivės? Ir tokį darė, bet... Čia puikiai. Vaisi su šiandieną gaminu. Ar esat matę... Bolčiako pustis. Čia dabar gaminsim bolčiako pustis. Kas tai yra? Bulvės su kopustais? Čia balandėlis su perliniam... Ne, ne. Čia ir... Pas jumi ten yra. Balandėlis. Sako, tai čia kaip balandėlį veikia. Ne. Čia ir balandėlis su perliniam kruopom. Nes mes ryžį netedam. Nes neturim. Nes neturim. Suvalkėt. Suvalkėtis dėjus. Nekinėtis. Suvalkėtis, nekinėtis, ryžį nedėjus. Sėdim. Tada kita laida buvo. Paėmė mažosios Lietuvos. Taip, paėmė šefą, kuris turi savo restoraną ir direktoriaus pavaduotoją. Kur nežinau, kodėl profas su mėgėjais sumėtė, bet taip, šefas sugalvojo sriubą barščiai su unguriu. Ir, nu, taip, dengimai prasi penktą ryto, jisai plaukė į kuršių marės, traukė, ungurį. Viską rodo, ungurį ištraukė, žinai, šviežiai ten... Rūkytas, kuris iš vandens. Ne, šviežia ungurį. Aš pirmą kartą gyvą ungurį, blėt, mačiau. Gyvatė ta. Žinai, visas tas, jo, juda karočia, grįžo ten, nu, namo, ten į biškį kažką jam padarė, atvažiavo, tada jau Vilnių taip atvažiavo. Ir gamins. Ir tada ta pavaduotojai, žinai, pakalbina biškį. Gerai, pradėkit gamint. Rodo tas šefukas, atsivežė savo tą, žinai, stalinį griliuką su kvienim karočio, ant tų gratelių grilina. Tai kiek tą ungurį virti laiko reikia? Nežinau, iki 15 minų blipti podą įmetę ungurį. Karočio tiesiog padarė barščius ir ant viršaus ungurį užmetė. O tas šefas, karočio, ta grilin, ten su tą ungurį valandą žaidė. Kad skonė išlėtų, blėt. Riebaliukas neišėjtų, blėt. Ir aš žiūrėjau. Ir tokie sėdė. Ir, nu, žinai, net atnešė, karočio, tokie šefas atnešė juodą tokį dubenėlį, žinai, kur gražiai ungurys, taip trys gabalėlis. Ant viršaus, ant viršaus. Pabarstyta kažko. Jo, sezamiukai dar kažkas. Baltą lėkštę karočią su baršiais ir ungurys ant viršaus įpys. Išvirti, blėt, senė. Su žarnu. Kur tu žinai, senė? Tu į sriubą, senė, tu į sriubą darydo iš atliekų. Tu, blėt, žinai, kur tipo, tau sriubos užtenka uodega ir galva. Tu vis to žuvi, tai va. Gerai, šalia pasitė. Bet man įdomu, kas komisijai skaniau buvo. Tai kaip tik štar, ne, Šaras kaip tik buvo toj laidoj. Aha. Nu, blėt, sen, aš jau matau, jam trūkstu, jau suprantu, kuris kurį padarė, nes jie priešais juos sėdė. Jo. Jie, taip, atneša A ir B sribytę ir turi ją ir B esuoti dėti šaukštą ir sėdė tie keturi. Jie dar pagalbininką turi. Šefas su žmona, bet žmona absoliučiai nieko nedarė, tik tai intervo, o direktoras paudoti atsivežė sūnų 17 metų. Mm. Morkus pjausti. Tokiais gabalais. Mam, ja. Išmet į orą ir Fruit Ninja dar. kaip kailė. Tai, ir taip, nu, nu, čia ungurys nelabai jaučiasi. Žinai, kur, nu vis tiek, čia ne ta laida, kur Gordono Ramzio kažmarą, nu negali sudirbti, sakai, moteris, blėt. Tai visi tik paragavo, suprato, kuris čia šefo, tas dar su šefo aprangai. Oi, skaniai. ir direktoriam pavaduoti iš Dzūkijos, man atrodo. Pa šefas ant su pincetu sudėta. Blėt, aš įsivaizduoju tą anglinį tokį. Pasidėjęs jisai išdarinėjo, nu, jo, tai viskas ten. Ten su lasdelėm paėmė. Ten, kaip per sushi masters, degustacijom, to griliuko ten. Anglinio to tokį papūti ten. Tai ne, pažvengiam, buvo baigęs 4-1, ta užduotis kažkas tiek davė mokyti. Ne, tai aiškas.
O, bet antra, jau kai užduotį darė grikių bobas, vadinasi, mm-hmm. deserčiukas jau, vat, jinai laimėjo. Laimėjo. Laimėjo prieš šef. Grikių. Nu, nes gal tai, šefuks ne... Grikių kotletą lengva padaryti. Ja, ai, tas šefas, ai, sako po Lietuvą, šefo žmoną, ai, mes po Lietuvą mes nekeliaujam, mes nežinom. Kaip... O, bet ir prapysta. Žmogus seniai, žmogus gyvena prie jūros, kam jam? Jam seafoodą tik tai. O iš kokio restorano nesakė jis? Aš pasigūk. Juodasis Alksnis, man atrodo. Juodkrantį į restoraną. Ok. Tai tas, tie barščiai yra jo meniu. Tai jis žmogus. Pačytina. Nu, tai ta, jau, žinai. Lietuvos balsą ateina. Blet, ne kartą esu matęs. Ateina į Lietuvos balsą dalyvį ir būna tipo pirmą gabalą, pavyzdžiui, per klasės atranką, belenkaip krūtai sudainuoja. Mm. Nes žinai, kad jisai tą gabalą karokį yra atskutęs ten 5 metus ar 10 metų dainuoja. Ir kai duoda antrą gabalą, nebesudainuoja. Nes tu tiesiog atidirbęs, esi gerai, žinai. Ir visus auditions. Na jo. Iš esmės, pirmas tas gabalas tavo toks. Jo, išėjini duodi surprizą, po to padažo, aprengia, išeini ir nebepadainuoja. Bet seniai, aš dėl tų barščių, aš kaip pažiūrėjau tos barščius, kaip su meilė kokią gaminą, aš norėjau juodkrantį vien dėl barščių. O kaip tavo sriubų virimo karjera jau? Biznis. Padlagas. Jetlagas? Padlagas. Ar žmonės siunčia tavo sultinių dar? Ne, dabar karštas sumuštinės seniai pradėsiu. Receptūrą. Apie karštas sumuštinės turim pašnekėti. Jo, galėsim pašnekėti. Mes galim netgi padaryt, gal pasidaryt. O tu atsineši medžiagų kažką? Nu, tai naisim parduotuvės. Ir meko, ne? Reikia... Reikia išsiaiškinti visų pirma tobulą receptą ir tada pagaminsim. Dabar, okay. Galėsim. Tai einam į pertrauką biškį. Jo, einam pertraukė. Nu ką, kavos pertrauką. O tai nesumušim? Mm. Davai, mes... Maka, paka. Nu, cheers. Jo, flat white su frappuccino. Mm-hmm. Turim kavos iš Viados. Labai nesudėtinga atspėti, kur yra flat white, kur didelė cappuccino. Ir turim gerų naujienų tiems, kas mėgsta rytais, anksti gerti skanę, gerą kavą, pasirinkto dydžio spalvos, skonio ir stiprumo. Bet tik 7-9, konkrečiai. Dylas yra. Yeah. Kavą visą gali gerti. Viados savo tinkle turi laimės valandas, kasdien nuo 7 iki 9 valandos. Ryto, visa kava už pusę kainos. Ten protų nuolaida. Ir ten galite kavų prisirinkti įvairiausių, tai yra ir cappuccino, ir espresas, ir latė, ir flat white'as, ir su pienu be laktozės, ir turi nitro kavos, kuri yra prisotinta oro arba šalto plikimo nitro cold brew. Kas va čia yra rimčiausia kava, jeigu nesat ragavę, paragavę. Kuri yra nitro? Ne... Iš šitų? Ne. Jinai būna kitam. Čia šitos šiltos visus. Okay. Būna, jinai gal cold brew, tai kur būna žnitas už to vietą kavytę. Ir tu ją gali įsidėti sirupą senį. Ir būna geriausias kavos stipriau už bet kokį iš viso espresiuką. Tai tikrai, kiekvienam skoniui išsirinksite kavos Viados degalinėse ir neužmirškite, kad nuo 7 iki 9 ryto pačiu geriausiu kavai laiku, sakyčiau, ne? Ar geresnis laikas gali būti kavai? Aš tai kažkur apie 11 vakarą šaunu, kad dar antrą zahodą, tokį antrą užėjimą padaryti. Banguoju. Kur... 7? Aš jėkite važiuoju. Man su jaunesniu žmogum gyvenant, aš negaliu į 11 megot. Tai man reikia 11, kad biškį po to... Tas jaunesnis iki pirmos. Pas tave jau tas biologinis laikrodis kur 10 ir 4 atsibundi. Pas mane biologinis laikrodis yra maždaug kaip pempės. Paukštis, žinot, pempė. Nu, pempėl, tai, pempėl, kaut gautuoj. Iš šešto vakarą labai kai gestų švies, gestų ir aš jau. Pagal gamtos laikrodį aš gyvenu. Neaukis egytis. Prisitraukinėjo. Tai, kaip ir minėjom, Viadai galite rasti įvairiausių skonių, jūsų įvairiausių skonių kavos ir daugybę sirupų, jeigu norite tą kavą pasiskanint, pasisalinti, ir pasiturbint. Tai va, tai kaip ir minėjom, yra tiem, kas alergiški laktozė, yra be laktozės ir tie, kas iš vis nemėgsta augalinio pieno, yra įvairiausi pakaitalai, pavyzdžiui, avižų pienas. Tai didelį, mažą, stiprų, švelnų, didelį kapučino vaišinkitės ryte už pusę kainos, o jeigu jūs jau tokie esat, kad nemėgstate už pusę kainos, pirkit už visą parą. Mes vakar buvom roketiniam bunkerį, senam kažkiam apleistam tokiam, už Kauno, žaidimą ir softą. Tai, augiai vyrai.
Žaidžia pistoletą. Vaikščias pistoletas, plastmasinis. Karą žaidžia. Akinukus užsidėję, kad akių neišmuštų. Eikite tikrą karą pažaisti. Pabandykite. Pašaudykite. Ja. Savanoriaukite tiesiog. Žinok, aš to, tai kaip čia, dėl to ir neinu, man kažkaip vykdyti įsakymų nelabai patinka. Eikite jūs pasavardinti. Savo bos, nori būti. Kai aš gaunu nurodymą, man... Tai tu kare būtum vienišus vilkas, ne? Kur kitiem rodo, vat pulsim, žiūrėk, Antonaivka, va čia va, jūs iš čia rusą ateina, jūs čia stabdot juos, rolka, šovinis. Vienas. Rolka kaip... Rolka kaip šakumus medija, viens pats. Ir atgal nušalia. Jis tiesiog, blėt, savo žaizdą, va taip va, karočiui, stičina. Čia. Ir su rembo peiliu tokį, nupjaunu siūlą, karočiui. Gerai, prieš ausį nusipjanot pakramtą. Kada vakarienė? Pusė devyni. Spėsime čia ištešauti. Ateis. Spėsime čia ištešauti. Vakarienė ateis. Keturis galvus prasineš rolką. Sultiniui. Joje. Sultiniui. Buljolai. Ne, painai pažeidė. Mėsa nelabai. Bet vat, kalbant apie šitą, tai niekada gyvenime, manau, nesugebėčiau būti tikram kare. Manau, ką jie ten patiria, tai yra labai sudėtingas dalykas. Tai vat, šiame toks pažaidimas gal yra labai smagu. Bet supranti, kad tu esi labai... Ant tiek yra sudėtingas procesas, karyba apskritai. Taktika ta, ne visi. Bandėm pirmą tokį žaidimo pirmą dalį sužaisti kažkiek tai taktiškai, sakykime, nes buvo 8-9 žmonės pas mūsų būry. Būrys. Kuris turi ryšį, visdo, jeigu dingsta ryšys, kokie ten šūdai prasidėjo, mes turim ryšį, viskas aišku, vien su kitu komunikuojam, išeinam į pievą, darom tipo flenkinimo tą partimą, reiškia, kad mes aštoniese pasiskirsti Alfa Bravo komandas, darom tokį prasistumimą, miško valymą, su miško pakraščio ir pievo zonos valymą, ir jeigu pamatom priešą, žinai, esmė tokia, kad komanda turi flenkinti kitą ir sudaryti L formos tokį flenkiną. Priešą parėmė Mes jau prie mežių flenkinu, jisai, Turiu, Alfa brava, aš flenkinu. Flenkinu. Kiek priešų išflenkinu? Jau flenkinu. Jau, tris. Ir pradedam daryti tam tikrus manevrus ir susibarsto komanda, visi nesupranta, žinai, kas kur eiti, tu liktai stovė, žinai, kad tu alfa komandos narys, tau reikia toliau laikyti poziciją, bravo turi apibėgti iš šono, praeiti tiesiai per mišką ir pradėti spaudimą, tas dalykas nevyksta, makalūzas, pradeda šaudyti smežus tam, žodžiu, tenai kažkas tai lieka pievoj, nebesupranti, kiek mūsų yra ir aš įsivaizduoju, jeigu tikram to kare tokie dalykai prasideda. Nu, pizdės, kosmosas ir tu sėdi paskui vienas, jeigu dar visus iššaudo, nu, žemynas negali kalbėti, bet nesmė, žodžiu, čia net tą norėjau pasakot, kai sako, džentelmenų sportas, tu turi, jeigu tave pataiko prisiduoti, ten, kur neprisiduoda, tokie maklaudai būna, eini paskui. Nemirtingi. Le, sako, aš jo, taigi jų šaudžiu, jo, aš tai nieko nejaučiau, nu, nes čia į lemenę pataikė, šiandien į lemenę nesiskaito. Nu, aiškinamas, kad ten visur skaitosi, net jeigu ginklas pas tai ant lemenės yra ir ginklą pataiko, ar ten jausinė, nu, viso gero. Bet sėdėjom ilgai krūmose, laukiam, kol grįž komandos dalis, kuri buvo ten, reiškia, sužįsta. Paflenkint. Pasiflenkinam patys. Bliat, reikinga, ir einu. Jau į priekį stumėmės pro krūmus, seniai, mano visa koja dabar yra suvaryta, nes šiaip iš 5 metrų atstumo stengiamės iš automatinio ginklo nešaudyti, ypatingai jeigu full auto yra jungtas. Ir aš pradinėjau pro krūmus ir toksai, žinai, kaip tenai, kadangi bunkerių bazė yra labai daug tranšėjai visokių iškasta, kažkokių tai į kasimų, apkasų, bet senoviniai tokie viskas apaugia ir tik tai išeinu vienoje vietoje. Mergina sėdi ir jinai krūptelį sėdi per kojas automatą, žinai. O ar taip, blėt? Va, jinai savo per kojas automatą? Jinai sėdi ir aš matyti išlindau kažkur, tai žinai taip, kad jau buvo nu, labai arti, nes tu galėjai pakankamai, jeigu gerai būtų mačius, nes jinai, kaip aš suprantu, sakykime, jeigu aš būčiau, jinai tiksliau žiūrėtų va taip, jinai mane iškart pamatytų, jinai žiūrėjo į kitą priešininką, bičio, kuris gulėjo. Taigi, bo, sijonai turi, blėt, periferinį ten beleko. Ir aš va čia va išlendu, ir jinai iš to, žinai, stresiuko ir aštrumą per koją, žinai, į viršų. Ir iš taip arti, jeigu būtų bičas, tai būčiau viską pasakęs. Aš taip atsistojau. O to jausmas, kad katė būtų perbėgus per koją? Nu ne, jausmas ten, kad Angelės. Myžiai kelnes, bet sausa dar.
Tai viską paleidžia, taip nutirbė. O, stoviu. Taip atsistoju. Jo, liko, bled, senė, mėlinė. Mėlinė visą mačiau. Ir aš toksai stoviu, pažiūrėjau tą pusę. Iš savo automatų sėdėjus. Atsiprašau. O yra štyriai, gali... Gali ištyrinti, gali ištyrinti. Tai įdomi tokia istorija, bet aš galvoju, blėt... Pažiūrėsim, blėt, per kiek... Izraelio, kai Izraelis gazą puls, pažiūrėsim, kiek sijonai... Senė, kiek organizuotumas yra svarbus dalykas ir, pažiūrėt, blėt, mes senė jau kelintą kartą varam žaisti ir aš kaip suprantu, blėt, senė, aš nesuprantu, kodėl per ten, kiek jie čia tai ir softą žaidžia, nepasprendžia tokių dalykų. Blėt, žiūrėk, bet kur dabar teisės mokiniesi, kažkokius ginklą laikaisi ten kažkus leidimus arba dar kažką, visur... Einėti nardymo, pavyzdžiui, kažkas tai. Visur yra paruoštas instruksažas. 20 minučių aiškiai koncentruotai su video, nufilmuota, nupiešta, padaryta. Anksčiau būdavo 11, prasideda žaidimas. 8-9 visi suvažiuojam per ten pusės valandos instruksažas, dar kažką. Suprantu, kur yra jaunybės, pirmą kartą nuomininkai suvažiuoja, nieko nežino. Tai padaryk jiem testuką kažkokį, tai, kad, nes taisyklės būtina pasiskaityti. Aš kai atsimenu, pirmą kartą važiavau čia prieš pusantrų ar kiek jau čia metų žaisti, mano komanda man griežtai pasakė. Turi taisyklės atmintinai žinoti, atvažiuosi, mes tave patikrinsim ir kai eisi dar gauti, kaip tikrina tavo ginklą, kad per greit nešaudytų ten tokius džiaulius, tipo dar paklausinės tavęs, žinai. Ir čia sustato, įsivaizduok, bičių gal yra 7, kurie jau žaidė, 30 nežaidusių ir pusantros valandos bičias 3-4 formato lapus eina per taisyklės ir ten kažkas nusižvengia, jeigu išžvengsit, Tai aš visą dieną čia galiu taisyklės skaityti. Žinai, kas būnu su taisykliu, tais, kur jiem patiem, blėt, ant tiek užpisė yra, kur, tipo, žinai, 600 kartą pasakoju taisyklės, ir tada, ai, nu, jeigu jis neexcited, čia kaip su stand-up, ai, jeigu matau tas performer... Jau nereikia man, nereikia. Jo, neexcited, tai ir ne aš neexcited. Tai, tipo, to tokio, jo darbus tiesiog atpasakot o, ir viskas. Tiesiog jį atklausom, paleidžiam jį, o mes ten jau sužaistėm. Anis, tegu šneka, mes jau pasišaudysim. Ne, bet mes tyliai stovėm, žinai, aš kažkokį, kad tik tai stovėjau, kadangi ganas už nugaros buvo, manęs klausė, sako, ne su savo ginklu šiandien žais. Jo, sakau, pasiskolinau, nes man taisyklai. Tas, kur kalba, visi prasiskirsti, aš žiūriu jį, taip, taip, tu, ateik čia. Blet, jau einu aš tenai. Tai va, skaitik. Apie granatų. Raukas baisiausi košmarį, ne? Skaitik, seniai. Skaitik. O jūs nenorit, kad prieš visus skaityti, blet. Skaitik, apie granatas. Pradėjau kažką skaityti, jisai pradeda pildyti. Sužiūrėt, tai aš dabar taisyklę skaitau, ne tu. Tai ko tu čia kalbi, tu kalbi? Tai sakau, tu imk tai skaityk. Kelkit ranką, kas jas trenginį vedi. Atiduot atgal, bet supranti, esmė, aš galvoju, ble, dabar pusantros valandos kamuoja visus ten ar valandą, vaidino, kad klausykit, kaip auklėtoja čia. Aš suprantu, taisyklės svarbu, saugumas, numeris vienas dalykas, ypatingai, kai žmonės dar atvarė, kaip nauji nežino poligoną arba iš viso nežaidė. Bet kaip tu, ble, nepasprendi tokių dalykų? Tai ko, telikas kainuoja ten 300 eurų, tu surenki už geimą po 25 eurus už žmogų, ten, žinai, 100 žmonių žaidžia, tai... Aš, gerai. Ten, žinai, tipo... Bet apie ką šnekėjom? Va, pastatytas ten ištvarau, kavos nebėra. Pažaidėm, po žaidimo, košiai ir agurkai. Atvarom, kur košiai? Nebėra košės. Visi čiainikams atidavėm kažkam. Tai, blėt, tai tu, žinai, sugalvok, duodi lipdukus su numeriu. Tai duok košę, kur lėkštė košės, gražino tau numerį, duok košės lėkštę. Ateinam, mūsų 7 ar 8 likom. Nebėra. Va, ir du rauginti agurkai liko pasimti. Ten nuėjom, tai gerai, savo davinį turėjom. O žinai, 5 valandų. Kaip per Eurolygos Final Four, Žalgirio arenai. Ir tas... Atrodo, jau čia, blėt, gavom į finalą bilets. Karnišovus paėdėm, mes likom nereėdėm. Svarbu, Karnišovus paėdėm. Ne, tai sen. O mumą dviem, blėt, paprastiem žmonėm jau galgit. Durniukai, Karnišovas, blėt, patyręs. Reikia pirmam nubėgt, pirmam paimti. Karnišovas net nelietuvis, jis lietuviškai nebešink, man atrodo, jisai. Nu, žodžiu, tai pažvengiam su Hebra, galvo, žinai, blėt, nu 300 eurų tas telikas kainuoja, suinvestuok biškį, paim kolonėlį, 100 eurų. Per teliką instrukciją. Nu taip, seniai, kaip, pavyzdžiui, prieš scuba diving, arba ten, pavyzdžiui, prieš kokie nors plaukiant žiūrėti delfinų, arba ten banginių medžioklėje, ne? Visą laiką telikai parodo. Anginų, kažkai dvir raftingus įsakius kažkas, tai ten nu, kažkoks dalykas, parodo. Kur neaišku. Parodo, ginklas, naudojamas, 5 metrai, iš kokio atstumo šaudyt, nešaudyt, aišku,
neaišku, granatas, kur naudot, kur nenaudot. Blet, kaip žvengia už to, kad granatą metė į savo būrį. Atsiliko vienas pats, nematė istoriją, rok. Atsiliko vienas pats, blet, kaip jis turėtų išpisto mokytojus, tu žinai. Visi eina, tas atsiliko granatą, uždegė, numetė, sprogo prie visų žvengia. Žirniai, paskutinis granatas. Pažvengti. Pažvengti. Žirniais jos turi iš rapelių? Žirniukai, aha. Geras. Tai jokinga tik tai, kad blet, būna žmonės, jeigu metai jos granatas, tai jeigu nepataikai tarp kojų granatą neįkrenta ir nesproksta, bybi, nieks neprisiduoda. Mm. Vakar irgi žaidžiam, žinai, su tokiu bičiu ant tokio kalniuko pasilipę, ir, bet priešų zonui. Ir matau, iš vienos pusės, iš kitos ateina, mes kažkaip prasivalėm, bet kaip nori išlindinėti, brrr, vis kažkas skina. Nes tu iš pačių matai, kad kulkos atskrenda, žinai, išgirsti, tada matai ir spėjai dar pasidakinti. Tik taip pak išgal, blėt, iš kažkur galvoju. Vieną kartą, antrą kartą, ir žiūri, kad iš toliau. Ir mes to biršu, gal 5 granatas, nu garantuoju kažkur aplinkui. Bet žinai, kur taip, jeigu tas granatą nesužeidė, teoriškai pagal žaidimą turėtų 3-5 metrai būti. Jeigu kaip tikra granata, 5 metrų atstumą ir kuo mažesnė dar patalpa, tuo labiau tave sužeidžia ten. Vis tiek tave, kaip čia, komatozina, sužeidimai gali būti fiziniai ir panašiai. Kontuzina. Kontuzina. Komatozina. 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 Kalabasina. Kalabasina. Komatozina. Blet, Garfieldų pavirs. Ir tam primėtėm granatą, tai žinai, kur bim, bim, šalia virš galvos sproginėja, niekas neprisiduota. Reikia būtinai pataikyti ir suvaryti pusę apkabos, kad jau gerai prisiduotų McLeodai. Čia naujokiai dažniausiai būna, ne McLeodai? Ne, žinau, žmonės nejaučia, nepripratę, nes... Nejaučia saiko, blėdžiam. Žirniukam. Jeigu aš vakar jausi vieną, gavau, užtenka vienos kulkos iš snaiperio ten gulinčio. Nes geras buvo vyrukai eina ir snaiperiai turi dabar tokius helisiutus, žinai, kur su dar rudeniniais lapais net pasipošė. Nu labai gražiai. Rudenėlė šventė. Gribukas, senė, ateinį ir softą baravyką, mamą, lapą priklijuot. Ir arba, vilkas. Arba, žinai, belė, bet turi... Trikinė. Bėga per kalniuką. Ir pro šalį eina vyrukai ir tas gulė. Ant tiek nesimato, kas vyrukai, neišsigaskit tik tai. Jiem atsistoja. Bulio atsenė. Wow. Nu labai gerai, labai gerai, labai gerai. Tai sakiau, reikia nu tokį pasimti, pabandyti, nu rudeninį lapą pagulėti. Šiaip galėtų būti visų... Tai kaip per Hunger Games, ne? Tiesiog medija, blėt. Jo, paslėpęs. Yra, aš kažkai puslapį buvau užfalvonęs, kur vat, visus tos Special Operation Forces tipo yra skirtingi siūtai skirtingiams skirtingom aplinkom. Ir viena buvo žemynė su kalnų žiema. Tai tipo jisai baltai su pilku tokiu, žinai. Ir tu, blėt, turi labai įsižiūrėti, kad pamatyti biršą stovinti už akmens ar prie akmens, tipo su ginklu, žinai. O ten bičias, blėt, kur su tokiu žandiku, kur va čia žandikulis ir kas buvo nieko, žaidiminė trauma, žinai, kur visą gyvenimą paskiria, kur miega dvi paras, atsigula prie žaidimą, išsikasa duobę, kad pamyšt galėtų. Trenažą. Jo, tiesiog dvi dienas laukia, kad apsniks jį. Jo, yra tokių, kurie per daug rimtai žiūri ar softą. Yra gal per daug, per daug silpnai žiūri. Per daug silpnai. Man nėra tie, kur per daug žiūri, per daug rimtai žiūri į airsoftą su rusiško galerėlė. Nebepriema, žinok. Buvo tokio, jo, nebepriema. Su viskais kalašais ir rusiško galerėlė būdavo. Man atrodo, kad sakė, kad ateina, užsidėjo čia, ten Z taip, taip. Ir panašiai. Buvo rusiškom vėliavam ir panašiai, žinok, nebeliko tokio. Bent jau aš nebematau. Su kalašais dar būna, esu matytis žaidimo riba prapult. Toj vietai tokia, žinai, ten už, tarkim, tu esi ūlėsą iš 5 metrų, ar ne, aš ten iš 2 metrų supisa apkabą automatinį, nu, ką? Aš manau, kad... Helikopter. Tu kai žinai, kad jisai su sen tokia vėliava, tu supranti, kad jisai tai apipisnės visą žodimą. Tai. Jau iš kartą, aišku. Sen, man su golfu buvo, ėjau golfą, sąžiningai, blė, tikrai, ir... Turėjo būti pasižaidimus prieš 2 savaitės, tipo vienas geriausių, ten surinko 8 žmonės turėjo surinkti. Šitą pasakiau, kur prieš Jerutį, tik pastatė prieš Jerutį. Ne. Nepasakiau šitą laidą. Tai turėjo būti 8 skirtingų lygių žmonės, nu, tipo, kažkiek ten, pažįstam biški kažkiek, toje Gedriukų savitas turėjo būti. Turėjo būti. Jo, ir karočiai visi varysim, aš jau nusiteikęs, blečia, sekmadienis, žinai, varysiu, pažaisiu golfą, atvarau.
Vienintelis Jarutis iš 8 žmonių atvažiavo. Jarutis geriausiai žaidžia golfą iš tipo visų tų semi-pro. Celebrity, žinai. Mm-hmm. Ten turėjo būti mini celebrity toks pasižaidimus. Kiras tu tipo Jo, Giedriukas Savickas tenai Erikas Lukas Pilkauskas. Ne, man atrodo. O gal ir jo, gal ir jis turėjo būti. Giedriukas kažkaip pats atsikeitė, kad galėtų, apsikeitė su kažkuo, kad galėtų sekmanį palošti, bet visi atkrito. Pastatė man su Jaručiu, blėt. Nes tik pies ir esam. Einam ir karač. Nu, žinai, Jarutis jau apšilimui ten, blėt, driver, 260 metrų. Pas mane visi, žinai, aš driver, cing, jo. Cing. Atrodo, kad, blėt, įpisi, fū, pasileido. Ir kaip tik čia buvo prieš turnyrą, kur lošė du golfo klubai. Europos centro golfo klubus, kur aš mankštinuosi, ir tas Vilono, kur yra Vilniaus sostinės golfo klubus. Ir kaip tik ta diena buvo, kai iš ten atvarė visi pasitreniruoti į Europos centro golfo klubą, nes jiems reikės rytoj žaisti. Mhm. Nu, taip pat dabūtis praeit. Ir mes kažkaip lošiam pasiėmę automobiliuką su Jaručiu. Nu ir chujarinam. Aš ten aišku prieš Jaručį, blė, ten gėdą darausi. Jis ten pask, sieni, va, biški, dar tau, čia tau biški, dar, žinai, pozityviai jis mane bando. Bet aš matau, aš šūdą darau, blė, kur pisu į medį, atšok atgal automobiliukas. U, labiau už tave. Per smūgį atgal pasitolinai. O aš driverio nepadėl, nes pagau kažkada kablį, vieną dieną gerai driveris ėjęs ir viskas, dabar aš su driveriu varysiu, o aš su to driveriu, chujerinu. Ir senim pasivėjom tris tokius, kur achujenai, kurie lošų savo sostinės klubą ir jėrūtis, davai sulošėm dar su įsporo dabučiu. Na gerai, sakau, o ten mats žmonės žaidžia, blėt. Papkių, verslininkai. Jo, verslininkai. Senė, yra toks kur, vienas jaunas, kits vyresnis, tas nu, mats. Kur gali atskirti, senė, kad ant kiek žaidžia, kur būna, blėt, tas vežimukas jo, aš žinau, kaip jis vadinasi, tas trūlis jų, prikrautas visko, blėt, ten koinytė su tigriukais, rankšlustukai, tokiam. Zuikiausis ant lasdų uždėtas. Zuikiausis ant lasdų, blėt, skiečiai, visokie kurva barametrai, su tais, blėt, žiūri infraredais, kur ten kamuolys, vėjarodžiais. Sako, sulošėm pačią, kaip tik pasivėjom jos ten, man atrodo, 10 dobutį, kur pati lengviausia. Par 3, dobutė už ten 100, gal 40 metrų, tik tiesiai numušk ir pato su pateriu per porą kartų. Ten tie, pys ten. Nu, nu, spektalas, da, tik. Jo, per 3-4 metrus nuo dabės. Ir aš toks, tu sako, eikit, aš pramušiu. Ne, tai muš, blėt, ką esi. Klaunė. Gerai, klaunė, muš, blėt. O jį tampas dar daugiau tada. Bet, žinai, ne su driveriu, su ta paprastesnė lasda, kur moku. Driverio net reikia. Paprastai moku, muš, žinai. Pist kem 5 laipsnių, į kitą aikštę. Į kitą duobutę. Aš toks, davai, Jaručio, greičiau, blėt, greičiau sėdami mašiną ir tu mane paveši, kol jie ateis peškom, aš per porą smūgį iki duobutės naisiu, pasiėmiau čipint, kai su čipu, pasau per duobę visą. Į kitą galą. Jo, ir pasiėmiau paterį, ne tą lasdą, nes aš galvau, kad lik, karočia, mašinai liko mano visas lasdas, aš pasiėmiau čipą ir paterį. Ir pisau... Čipą ridenimui, tai buvo? Jo, čipas pakelt, pateris ir rident. Ir Jarutis nuvažiavo per savo kamaliuk. Aš perpisau per visą tablę, bėgu. Žinai, tie jau ateina. Aš, žinai, o ant kalniuko dabutė, aš nematau, kas vyksta, blėt. Žiūri, žinai, kad jie vaikšuo. Jie ten, blėt, patina. Nu, sako, tu varyk. O aš su pateris stoviu. O reikia čipo, blėt. Nes su jo nėra kaip užsimoti, ten turi va tokį, žinai, tipo. Aš, blėt, tą patirį tenai, pys, na, pardėjo, vėl nukrito, karočiu, blėt, viskas, sako, gerai, baigiam, karočiu. Seniai, po tokio gali mes tenis šitą gošą. Aš sako, viskas, lošim, Jaručiu, davai, dar vieną dabutę. Nu, gerai, nes prie pat kito dabutę pasiėmiau vėl driverį, blėt, karočiu, visi gražius tokius, na, net vienas nukatino trasą, per medžius, nes visi muša tiesiai, wow. O vienas per medžius nukatino trasą, per viršų. Jo, per viršų medžių, nes pisi geras driver, žinai, taip pat perpiso. Aš vėl su savo driveriu. Toks, žinai, kur jau kur skrendo, va, tai jau man statmenai manis. Sami, L formos. Kaip bumerangas, sami. Ir
kadangi skirto užribi, tai sako, gerai, išsimės. Man davė Jarutis šitą hybridą, nes taip pat tolikį dabutės, aukštesnė žalė su hybridu, sako, išvažiuos. Ir jisai vėl tą patį nuvažiavo prie savo kamaliuką, mane paliko su hybridu. Aš su hybridu pisau palei žemę, kažkoks paradė. Ir einu su lasda, kuri man viškį netinka, kur aš nemoku žai, ir hujerinu, kas 30 metrų. Į žolės. O jie einu tiesiog paskui man, ir aš hujerinu 3 metrų parėdą, hujerinu 3 metrų. Aš su ketvirt smūgiu esu ten, kurie ties su pirmu buvo. Eikti, na. Aš raipęs iš tės, ir ausinu. Ne, nu, jie ten bando, žinai, ten prie man gerai, ten, gerai. Jie Jarutį treštokino, Jarutis juos treštokino. Ir toks, kurio atsistojau, nu gerai, vis jau matau, ir žinai, toks stovi savo lasdą prie kamaliuką ir kitus ruošiasi, žinai, gerai, stovi, karoči, biški dar treniruojasi ten kažką, pist, jie jau link dobutės, ten buvo par 4 ar par 5, sudėtinga labai. Ir aš tokį atsistojau. Par 5, paaiškink, ką reiškia, kad turi per tiek smūgių įmušti mažiausiai. Profai muša per 5 smūgius, Ir lauki, nes turi laukti, žinai, negali... Tas vieną dar, kits kitą. Atstau, ir taip ten dobutė už blėt 108 metrų ir čia tvenkinys už 6 metrų. Bet čia tvenkinį. Stau, pyst, nako, kažkai. Gerai, sako, da, atsėdų mašiną ir žinai, kai vaikus, kur negavim ledų, blėt, sėdžiu. Ne, kur gavo ledų, bet jie iškrito. Ir antro neperka. Sėdžiu, da, kai karai. Jarutis ten toliau treštokinsai. Nu, blėt, žinai, kaip mėgėjų neblogas, jiem. Aš sėdžiu, da, stau į hybridų, blėt. Da, o kaip Jarutis supidė? Jarutis tą dieną prastai jam sekės, bet kitą dieną sakė visai neblogai. Tai, žodžiu, dar pasitempiau nugarą tą dieną, tai golf, iškirtau už golfą traukinę, blėt. Sen, man dabar jau vėl reiks... Stresą kelia golfas. Jo, Nes per daug kartų feilinu. Sen, nei kart, kiek žaidžiau su kuo, pristatė prieš visus, nei kart dar ne paskutinės vietos žiems. Žinai, lošiam keturiesi, aš paskutinį, lošiam dviesi. Sen, bet šitas yra momentas. O, ir toks, kur, ir žinai, kad... Aš dėl to vienas pradėjau žaisti. Aš dabar einu, jis vienas. Bet tik vienam žaisti. Nes jie dar prisigalvoja, ten kas blogiausi statavo, aš, blėt, nežinau, aš aistį mažiau maisto statų, negu blėtškiam. Negu baltajam kirui. Prie už mane visi patų daugiau turi, blėt. Ten ir, blėt, matas, raudono nepramušė, alaus statai. Blėt, kaip pramušta raudono, blėt, kaip pramušta raudono. Ką čia reiškia raudono nepramušta? Na, ten, kol Man labai primena šitą visą situaciją, man telio pasakyti, kai aš pirmą kartą išvažiavau į įveikinimo stovyklą Turkijoje, hipnotikė, kur ryte atvarau, aišku, susipirkęs ten visą lentą, aprangą, žinai, atsistoja ir eilė nuo lieptelio, kur ištraukė ant kabelio, prieinu ir mane jau, žinai, laukiu per varo sistemą, kur... Ir žiūrėjai. Ir tie žiūri mane, jo, priplaukiu vieną. Gerai, šaunuolis. Jo, atsispirinė. Ir instruoju, good time, very good. Next time. Lean back. Let it pull you off. Immediately. Put your straight legs, okay? Okay. Ir vėl, ir kurva lenkai ten kažkokie visi ant to jau patyrusio rato. Vėl, okay, šlapis, varva, čia vėl viskas. Pareina įsitėm. Ir žinai, kur įkrenti. Ble, kurva, išlindęs iš to vandens, daužai tą vandenį. Tada dar durniau atrodai. O nervas ima, ble, visi stovi. Kažkas ir pažvengia. Kitas stovi už nugaros, žinai, blėt, vėl čia tipo atsistoja, jisai, blėt, žinai, kur tris kartus man antrą nukritau, pasiėmiau talentą į čiainį, kur labai, į varlinyką, kur ilga tokia sistema, lėta, kur tiesiog tempia ir viskas. Na jau, ir visą laiką proplaukiau, nes... Ir žinai, kas ir negali spazint, blėt, negali spazint, o taip nori skaroši. Spazint. Nu, nervint. Blėt, nervint. Pazmuoja. Užpulma, na, nes durnai atrodo. Jo, golfe, blėt, aš, jeigu aš mano patinimas tragiškas, jeigu aš, jau kur per, bet koks jau, blėt, vaikas per du įmuštą, man keturių kartais prireikė, nes ten... kur čia dabutė kamaliukas. jo, ir žiūrėjai, va, tai va. To pačio atstumų nuo to pusės. Buvo 5 metrai, liko 5 metrai tik iš kitos pusės.
Nes jeigu iš švituoklės principų tik lėtėjo. Toks, kur blėt susinervuoja, išsimėti tą kamaliuką su lasd, galvoj numušti. Beisbolkį nepataikys. Išsinarinį petikų. Na, golfas yra reikalauja nežmoniškas kantrybės, kurios aš... Ir lėšų. Pasirodo. Dėja. Ne, reikia, blėt, reikia daugiau žaisti, žinok, aš galvoju. Reikia daugiau žaisti. Mini golfą reikia žaisti daugiau. Nes tas nuėjimas, o tas kartais, geriausiai sekasi, kai tu nežinai, ką daryti. Kai nežinai, ką daryt, pradedi mušį tiesiog, blėt, o, kur man dabar muš? Geras. Ten, muš. Ten? Bum! Mes raukia pas mus visi miškaitų, bet mes einam, nu gerai, čia tarkim maždaug. Aš pasiemu iš karto išeidamas 15-10 kamuliukų, nes aš žinau, kad jeigu kažkur iš šono nueis, aš tikrai nebeisiu ieškot, nueinu prie raudono kulelio, bam, išsimetu, fuck you, galvoju, važiuoju. Aš taigi vienas iš viso varau, pažiūrėjau, motyvus mašinas, važinėjant, nusodint, aš seni pats su savim skramblą žaidžiu. Pasiemo, kuris geresnis, tipo, su dviem kamuliais iš visų žaidžių. Ir kuris geresnis tą, žinai. Ai, čia vaikysiai visų žaidimus mes taip žaisdavom, blėt. Skram. Vieną metį į kašiuką už Olimpą, kitą metį už atletą, blėt. Urva, atletas vėl, na, 2-0. Niksai per pats prieš rockets. Pats prieš save žaidžia. Tai skramblas geriausias. Skramblas, nes žaidžiamas yra 2-2, pavyzdžiui, poros, kai žaidžia. Tarkim, mes su Mantu ten prieš Jerutį su Giedrium. Ir užskaito geresnį smūgį kažkurio iš porininkų, nu, taip, porininkų ir viskas. Mm. Taip pat su savim žaidė tokį skrambliuką, jokių nervų streso, ne? Ach, ja. Aš tai žiūrėjau jokių streso, jokių nervų, žiūrėjau naują šou, buvau priverstas, Love is Blind. Nežinau, ar teko, ar neteko. Dėl to, kad buvo per visą savaitgalį, turėjau lygiai 30 minučių poilsio, kur vakar pusę 10 vaikai, Ne, gal 10 vaikai atsigulė į lovą ir jau 11, na, iki pusės 11 galvoju, pagulėsiu, pailsėsiu. Tai vat būtent tiek, nes, blėt, gimtadieniai, dar kažkas važinėjo ten visi kiti darbai. Bet nesvarbu. Love is Blind. Kažkaip žiūrėjom su Gelminė naują šou, kur suleidžia žmonės atrinkti, kurie nėra gyvenime viens kito matę. Ir yra tokias kaip bičių nameliai, nu, koriai tokie. Viens, du, trys, keturi, viens prieš kitą. Ir vienoje pusėje moteris gyvena, kitoje pusėje vyrai gyvena. Ir jie susitinka. Bet čia seno šou. Naujas sezonas. Konceptas senas. Ir jie tarpusėje bendrauja. Ir jie tarpusėje bendrauja. Ir tu išeiti gali į šou tik tai tada, jeigu... tau pasiperša, tu pasiperši. Ir jie nematydami, viens kito, užmėsgia santykius, išsikalba ir panašiai, bet mano mėgstamiausia dalis yra ta, kur... O kaip jūs sumešinat, atsiprašau, turbūt? Manau, kad ten rašo atrankas. Ne, jie gali, tarkim, jie patys renka, su kuo jie nori šnekėti. Ateina su kokio, tarkim, bičio su panašneka ir jie pada pasirinka, ar jie nori dar kartą susitikti po pasimainimą, ar nebenori, žinai, ar buvo ugnelė, ar nebuvo, tada eina prie kitų, jeigu kažkas. Žinai. Ir ten išsiryškina per visą sezoną 3-4 poros. Po to jie tenai gyvena, aš kaip suprantu, uždaryti kaip realybė šou. Buvo netgi atsiliepimų kažkokių Gelminę skaitę internete ar ten YouTube matė, kad Tie šou dalyviai, kurie dalyvavo, nes čia yra kaip eksperimentas. Tu pasirašai sutartį, tau duoda lėšų vestuvėms, tu ten po to esmė yra tokia, kad tu aklai pasimatime būni, tada už sienelės pasiperša tau, tu sakai, taip sutinku, tada jie išeina, viens kitą pirmą kartą pamato, tada juos išveža pa tos to gaut, kurie jau pabūtų fiziškai viens kitą pažiūrėtų ir tinka, tada važiuoja pas vieno tėvus, pas kito tėvus, tada jiem padarytos vestuvės ir tik prie altoriaus jie pasako taip ar ne, nu tipo jau visam gyvenimui tuokiasi ar ne. Eik tu šik, tai tavar, nu, eik, ir viską filmuoja? Na, seniai, ir viską ir prie altoriaus gali paskaiti, ne. Taip, taip. Ir jie vis... Ir yra buvę, kad ne? Sen sėdi bičas, šneka, jie ten nemato, žinai, su oru. Va tas, toks, žinai, o, man atrodo, šitą visi mylėjau, jo, man irgi atrodo. Žinai ką, blėt, atsiklau apie kambarį, ar tekėsi už manęs, ta ten verkt pradeda, jo, wow, tu mano meilė, gerai, tai vieną naktį dabar išmiegokim ir rytoj susitiksim. ir jie susitinka senį. Ir, oh, wow, labas, čia tu. ir matosi, kad... ir senį, tu matai, kad jie, nu, visiškai nesuderinamos poros. Tai man labiausiai patiko vienas, toksai buvo vienam sezone, JP. Visiškas rednekas, toksai lietuviško bachurėlio atitikmuo, Amerika turi rednekus, mes turim savo tokį, nu kur žinai,
Džinsiukai garinti, čia nugarinti, pašviesinti, juodi batukai, juodas striukytė, mekstukas užtrauktukui, iki čia mašinytė audinė, kokia švari, žinai, A6. Nu, kožytė. Kožytė kažką tokį, žinai, ir jie susitinka su merga. Pana tokia, nu, pana faina, nu, tokia amerikonė, bet sweetheart, žinai, tokia putlutė biški, bet, nu, graži. O tas toksai, kuro šerekas visiškai. Ir jie susitinka ir, o... Ir žinai, jau čia pasipiršai žmogui, čia tu sakai, kad jį myli. Ir tas fizinis kontaktas, kur bučiuotis reikia, ir žinai, kur... tas, a ne? Ir žinai, kur nepasilaižiu, bet tas, kur... Tai čia tas atitikmo, kur žaiba duodi ranką. Jo, jo, jo. Ir žinai, bando tą... Moteris bando bučiuotis, o tas vyras... Ir taip pat sutraukia. Seni, bet kur... šitas šou įrodo, kad būtent... Nahui. Love is not blah. Šitas šou viską, ką įrodo, tai kad fizinės, blėt, fizinis kaip čia pasakyti? Suderinamumas. Suderinamumas yra viskas. Labai, labai svarbu. Jo. Ir po to atsiranda chemija. Chemija vėliau turi atsiranda. Gali būti meilė iš pirmo žvilgsnio, bet ja. Meilė akla nėra tikrai. Ne, ne, ne. Ne. Ten, nes tu įsivaizduok, kalbėdamas su žmogum, tu apskritai gyvenime viską idealizuoji ir tu nori, kad kažkokius tavo standartus atitiktų ir kai tu su jo kalbiesi, ja. Žinai, tu sportuoji jo ir tu jau matai, kad čia blėt aš buvau Love is Blind, aš prieš dvi laidas pasakau savo ja. Love is Blind. Ta, kur kompiuterinį tai susitikom. Jo. Taip, taip. Va. Tai mirkis, seniai, kiek yra prabuvę. Jo, jo, žinau. Nu, žinau kur, atsimenu. Ne tą numerį jo parašė. Seniai. Vat bet... tokie ir yra Love is Blind. Bet žinot, kas geriausiai sumečino? Juodukai. Kur išėjina, pama. Yes! Jam tik tai, kad būtų juodaodis, afroamerikietis, viskas jie gerai ir viskas aibysi. Nes jie vienodas asmenybės, nebūnant rasis. Nu, jie labai panašias asmenybės turi. Aš manau, kad jiem labai lengva atskirti, ar su juodu kušneka, ne su juodu kušneka. Ir aš iš to sakau. Ne, kad... You love fried chicken? Yeah, viskas. Sen, kiek... Sen, kiek esu žiūrėjęs juodaodžių komikų, nu, blėt, temas vienodas. Na. Čia tas pats kaip komikas iš Panevežio, žinai. Nu mes su Emiliu nori, nenori, panašių temų labai daug turim. Blė. Nu negali tu neliest kalėjimo, to, kad esi kalėjimo. Iš Panevežio. Žinai, tai jie negali neliest to, kad jie juodi. Ir, nu tai jo. Jam yra daug paprašiau biški. Nu, turė... sen, blėt, žiaurų šau iš tikrųjų. Labai. Labai žiaurus. Vien, žinai, ten bahurėliai, kur pripasakoja apie save, kokie jie yra ten. Nu, Tu šiaip matai vyro, moters skirtumą, žinai, šiaip matai, kad neįmanoma santykių taip greitai užmėgs. Šiaip matai, kokie žmonės yra... Melagiai. Melagiai, jo. Nes jie save pardavinėja. Mm. Nori patikti, nori, kad juos įsimylėtų ir kartais pagražina daug dalykų negu yra. Ir aš tą patį dalyką pagalvoju, kai būna mūsų laiškus, tarkim, rašo ten, žinai, kur, nu, nenori blogai palyginti, bet būna, kur per stipriai idealizuoja tam tikrus dalykus ir tada... Pavyzdžiui, šeima. Ne šeima, o nu, mes abu gražus, faini, protingi, turtingi žmonės. Seksas 10 iš 10. Super, seksas 10 iš 10. O 7 kartus per dieną. Bet man jisai nenuperka gėlių. Ir tu supranti, kad nu, toli gražu, kad ten, žinai. Plius, nu, blėt, seni, tu tris pasimatymus negali būti topo vėgėjim, taip pat, tu negali padaryti įspūdžio žmogui. Kaip tu saugia žmogus, gali nesugebėti padaryti įspūdžio kitam žmogui. Per jūs ten tokių atrenka, kurie gali. Žinai. Jo, nu jie praėjo kažkokias atrenka. Taip, taip, taip. Jeigu tu atei į game show kažkokį ir tu jau kalbėjai su intervjueriais, jau tu charizmas turi, žinai. Jo. Tai, jeigu tu vien balsu gali sužavėti žmogų, jau tu charizmas turi. Be išvaizdas, be mimikų, be pantomimos. Arba tu tiesiog labai šaibų šau. Turėtų vadinti Smith Busters šitą laiką. Smithas sugriautas, blė. Love is not blind. Seni. Vienas buvo labai... galiu pabaigti dar vienas iš... Vieną sakinį pasakau, tik tai sako, pamatęs, pamilsi, nepalauk, iš galo pamilsi, iš priekį priprasi. Viso. Sen sėdė vyresnė pana, parsivedė savo ten, įsimylėjo tokį, easy vardas, parsivedė, sėdė pas jo šeimą ir klausinė, sako, o gerai, o tai, žiūrėk, jinai mėgsta keliauti, ne, labai daug, o tu supranti, kad čia tau reikės, nu, tipo, irgi tau keliauti, ar tu turi tiek pinigų, turi. Tėvukis klausės, va taip, tėvukis atsėdė. Moteris, sesės, pusės ir estetos, mamos sėdė,
sėdi tėvukas, toksai mokas. Tardimas, ane? Jo, jo, tėvukas sėdi, o taip, pasidėjęs, mokasiniukų, žinai, amerikiečiai su šortais ir mokasinais, ne, ne, sėdi, tai dėlioja. Einam, sakai, laukamės dviesi pašneikyti. Ne, atsėdo, laikrodukas, Rolexas, žinai, pas tėvuką, baltą hatą, šitą žiek. Kaip tu matai, po 5-10 metų, sako, kaip verslas kažką. Jo, tai aš pradavinėjau, aš dabar salesuose dirbu, aš esu nepriklausomas, mano profitas gali būti. Sen, trinikla. Sen, ir tu matai, tėvukas sen. Ne, gerai, gerai kalbėjau. Jo. Bet sen, kaip tu... Ir iš karto nusivylė, žinai, kur tu matai, jau dukrai sakys, šitą kurvą kaušą tu mesk tu nahui. Jeigu aš jį nahui pamatau prie altoriaus, kur aš jį nahui gyvenime. Bet vienintelė dalis ten, kuri tikrai vertės turi žiūrėti, kaip žmonės bando feikint meilę. Kad bando feikint tai, kad nėra tai viskas dar blogai. Jo. Ne, nu... Fainas, tvarkys. Fainas. Aš gal ne taip tikėjausi, bet... Bet aš tave pakeisiu. Manau, išspręsim. Ta, jo. Ir kaip tu matai, kaip žmogus yra savo pradui nepasipriešint. Ta prasme, tu neapgausi savęs, kas tau patinka, kas tau nepatinka. Širdžiniai sakys. Paprastai sakant, jo. Tu niekada, nu, tu neišvažiuosi. Neišvažiuosi, bet sen, bet nemeluokim. Kaip žmonės tiesiog supranta, kokie apysis apšitai yra ir supranta, kaip jie mišvaizda yra. Santoka vis tiek yra dalykas, kur tu prie kai ko turi priprasti. Nu, yra dalykų, kur tu turi prie kažko vis tiek priprast. Nėra bet žinai, kur... bus, blėt, viskas. Bet žinai, kas yra? Čia jau yra kompromisas prie kažko priprast. Nes, blėt, žmogus tiek turi daug gerų savybių, viskas taip tau patinka, kad jo tas šodukas, nu, kažkaip tu ten, žinai. Ar vienas, ar kitas, ar dešimt šodukų, bet vis tiek kažkaip tu bandai per kompromisą. O čia matas žmonės, nu, pirmo žvilgsnį iš karto, žinai. Ir... Esu turėjo tokių santykių, kur draugauji su pana tam, kad draugaut, bet, blėt, kaip nepatinka iš tikrųjų. Nei. Se, nu, ne draugaut, bet kitką dar. Aš esu draugauju. Aš su Vartinu šuo buvau, blėt. Viską jas dauna. Blėt, aš žinu, kai dabar būn. Šeimininkus užgerdama, blėt, aš valgyti neturėdavau, ką tu. Sen, jeigu numesdavo 10 kartų per savaitę, nu, ak, sen. Sutaršydavo. Lakstydavau ir po to lakstydavau, blėt, saugodavau. Pelėsiu, blėt. Žiūrėsiu, jo, pelėsiu. Ne, man tai nebūdavo per prastai. Aš, aišku, taikydavau į... Į aukščiausią. Bet, žinai, toks, tipo, kur labai greit gauni reality check. Kaip koko į duris atsimušę. O kur servelatas? Jo, ir tada pabūnis 4/5. Nu gerai, viskas, blėt, ne, nu, aš kažko geriau vertus, blėt, gerai. Jo, smagu, pabuom, malonu. Blėt, bet aš vis tiek, nu, vienai charizmatiškas. Reik man nubent aštunkės, nubent. Ir tada vėl, blėt, 2 mėnesius, nakui, sausą duoną valgai. Nu gerai, kur tas 4, blėt? Kur... Indrė, nu, laisva. Aš esu turėjęs tokių paauglystai santykių užsimezgimą, žinai, kur tau, tu patinki panai, bet tau panai nepatinka. Man buvo tokia vyresnė kažkoje mergina, porą kartų ten ir namo buvo parsivedęs, žinai, kur, ir eini ir, nu viskas, jeigu bus, nu, gerai, grįžimą, sugersim arbatus, vyresnė, fainai, pasilažyt gal, žinai. Vdrug. Vdrug. Ir grįžti ir... Kaip noriu, kad išeitų iš namų. Greičiau, kaip noriu, kad išeitų. Lesi, žinai, taip, žinai. Nepatinka šnekėti, nėra apie ką. Daryti papas nėra. Netinka. Papas netinka, kūnas netinka. Veidas kaip ir gražus, ja. Bet irgi negražu. Nu, toks viskas ir negražėja tada. Jo. Bet sako kažką. Ką aš toks... pamačiau, blėt. Jo. Jo. Kažką dar gersi. Gal varom į parką? Kažkaip, kad išėti iš namų galvoju, išsilaisvėt į filmą ir paskui po filmo tiesiog namo. Ne, nu, mūsų amžiaus grupė tai būdavo chujaviausia, kai maks iš nuotraukos būni vienos matys. Žinai, neturėjai daug ir nuotraukų. Ir ta fotka neturėjai... prieš 10 metų. Jo, vieną nuotrauką daugelis parodė ir tu eini, blėt, o kad jau realybė nebetitinka jau tikrovė. Kai ten jau rūsai užaugę, blėt, yra. Tai toks, jo. Aš esu pasakęs kaip per Messengerį MSN įsimylėjau paną. Ir ten bičas buvo? Ne. Tada ne pasakyt. Buvo kažkaip, žinai, kur belenkokį kontaktą gauni, kažką... Ar vonę kokiam gal pasirašydavo? Kokį Messengerį? Facebook'o mes? MSN.
Microsoft. Ai, tas, kur kaip... O dieve. Ir toks čatas būdavo. Čatas, jo, aš su kameram ten pasiskambinu. Nėra programėlės, per kurią aš būčiau nebuvęs pasimatym. No. Nu, tipo, tik atsirandu naują technologiją, iškart sintiesi ir va dabar tai pišu. Nėra programėlės, per kurią nesu turėjęs sekso internetu sen. Jo. Ir tipo, MSN-ai, Mirkas, blėt. Žinai, kur... Ne, nesu per toks seksas. Vilnius, Bairis, sen. Čia prima seksas ir seksas atsirado. Oi, ne. Čia tai... nebūt miestiečiam, suprasti, Mantelį. Ja. Čia Vilniečiai. Vilniovskam. Nu, tabunė. Sen ir su tokia panelė pradėjom bendrauti, viskas ten fainai. Ir buvo, na žinai, žiūrkiaus laikas, ten 15, gal 14 metų plaukučiai. O nori gražus būt, o ne gražus esi, kudutis, kupra, blėdmestis, pradėjo toksai visas, naktis įjungęs. Webcamą, va taip, atsimenu ant tos kėdės, įsijungęs webcamą, blėt, kur klaviatūrai iš postalo išsitraukė, žinai, pasidės, va taip, įsirašinėjai, brolis miega, įsijungi tą kamerą, kažkokią šviesą, kur savo patinki plaukus pasidaręs, žinai, kažkaip sėdi, šnekiesi, ir atsimenu, mes bendravom, kiekvieną naktį, blėt, ir aš taip įsimylėjau. Kur, love is blind. Da, jo, love is blind, ir man atrodo, Gal jinai nejungdavo kameros, o gal ir įsijungdavo kartais kamerą. Aš jį per fotkę pamačiau, patiko, per kamerą pamačiau. Okay, žinai, nu vis tiek per jų gyvai kitaip atrodo. Ir jinai sako, žiek, vieną dieną, sako, davai padarom dabar taip. Trotčinkį kamerą. Ne, sakau, aš tai myliu. Sen, aš jai kaip per lovės blanys, aš tai myliu. Sakau, pizda, visi, aš tai myliu. Sak, žiek, žinai, kaip padarom. Man bibisi linda, žinokį vietą. Sak, žinai, kaip padarom. Sak, davai, nebendraujam dabar. 10 dienų. Man toks jausmas, Mantelį, kai atsimeni, kaip apie pivarpę stak, šnekėjom. Skauda. Man dabar, nes aš būsiu šitoje situacijoje. Sak, aš tai myliu. Sak, žinai ką, davai, nebendraujam dabar 10 dienų. Visiškai. Pala, čia merga taip sirli. Sak, nebendraujam visiškai 10 dienų. Ir jeigu grįšim, Tipo, sako, pabendra, ir jeigu tu tą patį jausi, tai sako, galėsim draugauti, aš tau atsakysiu. O jinai ten kitam Lietuvos. Ir tu Mantelį po dienos, aš žinau, kad mes sutarėm 10 dienų nebendrauti, bet man viena diena atrodo kaip 10 dienų. Dėl to, davai, bendraukim toliau. Ne, negaliu, bet, ne taip. Mama, čia mama. Čia mano serio. Važytis, blė. O mano taktika, tai jo. Netrašo, ne. Jo. Sin. Senio man jinai pasakė, aš atsimenu per taip, ko jis laikiau susidėjo, man perbėgo šiurpas. Jis da, dabar viskas. Išsiskyrė su tavim. Išsiskyrė su manim, žinai. Nu, okei, kitą dieną ten vėl naktis, brolis užmigo ir atsimenu, jau reikia prie to messengerio, nieks manis nedomina, blė. Ašaras bėga. Calling wherever you will go, tik tai groja nachai. So lately I've been wondering, we'll be there, Blėt. Take my place. Jis su džiletu jau palyvena, žinai. Kuro tie plaukai suverkti, blėt, verk vieną dieną, antrą dieną eina į šūlę, nuotaikos nėra, blėt, pilvas suka, meilė kankina. Trečią dieną, vėl tas pats, ketvirtą dieną, kuro, sen ketvirtą dieną geri pradėjo. Ketvirtą dieną kažkaip, žinai, išsiverkiau, matyt, nuėjo hormonai, blėt, laukiu, galvoju, kada ateis 10 dieną. Nu, praeis tas laikas, žinai, praeis, praėjot savaitę, ateinate 10 dieną, skambinamės, jinai man šneka kažką, blėt, nebemyliu, blėt, nebemyliu. O jinai taip apie skaičiavo valą. Jinai sako, žiūrėk, mūsų išlaikė bandymus, aš supratau, kad aš irgi tai myliu. Aš supratau. Blėt, koks aš... durnus bandymus, koks chujo. Be reikalo, nachu, jinai taip padarė. Galėjo viską turėti. Galėjo būti karalienė. Dabar. O dabar šią idėją. Tai kiek karalienė. Vaikšto, sen, kiek tokių vaikšto. O pati prisidirbo, blėt, prisidirbo. Jo, ir man ta meilė išgaravo kažkaip, blėt. Ble. Buvom dar sustikę po to Bet Vilniuje. Nudėjai. Ir nieko, ne? Nudėjai, 14. Ne. Dam. Bam. Ba. Jo. Bam. Buvo sutikęs aš ją keletą kartų tą merginą. Graži mergina, graži moteris. Tak, bet.
Bet galėjo. Bet galėjo. O galėjo. Dešimt dienų. Ne, nes vyra, iš garam. Nereikia to atikiu, blėt. Nieko laiko nereikia vyrai duoti. Nereikia išbandymų. Mes kaip greit mėgstam įsimylėti, greit galim ir išsimylėti. Jo, atsimylėti. Jo, kur nueini kokį liūdną filmą, galvoju, išsiverksiu, sėdėsiu vienas, nueini perki popkornus. O, blėt. Jo, šitas visai. Žinai, mums liūdna. Kino komedija gal pažiūrėti. O pas jis nebūtų taip, kad dingst, nu, jau matot, Stepanai nesigau, ir liūdna tol, kol nėra kam kitam rašinė. Jo, jo, jo. O jeigu vienu metu du yra, seni, karalis jau ties, susirašinėjai su abiem, jeigu su viena biškiai pradeda gest. Seni. Seni. Dar nesusirašinėjai dar kokie du majakai pareina. Pala, nacho, aš kurva. Seni, kokį pala. Tak, tak. Viskas. C žvaigždutė atsirakinį klaviatūrą. Šeši praleisti, aha, trys iš tos majakai, trys iš vykos majakai. Bet jeigu su dviem vieną metu srašiniai ir abi dvi liepsnos pradeda gest, viskas galvoja, aš gyvenim, mergos nebeturėsiu. Jo. Kaip aš galėjau atsibos dviem? Nes jos dabar visom pasakys, kad aš šaudinas, blėt, draugas. Panevežį. Jo, visas. Viskas. Užsidarts. Gerai, darom pertrauką, eisim prie laiškų, ne? Jo. Turim nemažai laiškų. Labai gerai, kad sureagavo tai mūsų prašymus jūs. Moteris. Moteris istorijas, tai padarysim seksą ir miestą. Ir grįžtame mes į eterį. Labas vakaras, Baruzė. Tai ir vėl pajūrys sninga ir lyja, bet mūsų odai tai nesvarbu, nes mes ją... Mes ją drekiname, taip, su Mucos Medics Moisturizeriais ir visokiais kitokiais dalykiais. Auksa medalis. Aišku. Žinai, už ką? 20 metų už drekinamą kremuką aukso medalionas. Prekė lietuviška? Taip, Lietuvoje viskas padaryta, seniai. Ir va tai va pasitepus veidą, iš karto veidrė, drekmė, daugiau negu 50%. Pala, čia mes esam reklamavę, šitie labai gerai, aš jas buvau parsinešęs namo. Va, čia yra tie, kur numeriukai surašyti, kad pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas. Tai klinzeris, toneris, serumas, kremas ir SPF-as paskui. Tai pas mus, kas čia yra? Čia yra krymas, drekinamasis kremas. Mucos Medics. Pasimsim po vieną, ne? O jis žino, dėl ko jie laimėjo šitą medalį? Ne. Dėl ko? Nes jų kremas per valandą odą sudrekino net 5-7%. Sakė šitą Rolandą. Čia, žinok, tu, kai eini į klubą, visos moteris sudreksta 5-7%. 9-6% sudrekino. Jeigu 100 sudrekinčiau, prigertų visą. Ova! O dabar mūsų nuolaidos kodas vėl tie patys, suteiks 30% nuolaidą visam asortimentui, tačiau nuolaidos yra netaikomos ir nesumuojamos su kitais pasiūlymais. Munskin.lt galėsite surasti daugiau pasiūlymų, mes įdėsim nuorodą Roką į aprašymą. Ne? Aš noriu jums trumpai priminti, kad Mun Cosmetics gamina čia, Lietuvoje, ir kosmetiką kuria biochemikai, nano biotechnologai, bioinžinieriai, kosmetikos chemikai, bei odos priežiūros profesionalai. Jis gražiausiai pasakysiu, kad jiems jų vertybės kokios yra. Kuo mažiau įtakos gamtai ir kuo didesnė ir geresnė įtaka žmogaus odai. Jingen jang. Žmogaus odai. Žodžiu... Žia, mano net rankas. Jo. Lema geras kremukas. Gražas. Da. Labai gerai, kad vakar nenusipirkau kokio nors šmakalo vyriško. O nori aš tave pasišveidau. Mūna, belenkai. Bet mano dregnoka oda šiaip. Bet žiūrėk, kiek tu daug tepi, nu, biškį pagailėk. Okay, tai ką? Aš dabar važiuosiu su motorolį ir nenušalstu. Varvės odo tau nuo drėgmės tiesiog. Nasite biškį, va. Ir va. Dar plaukus iš ten. Nu, ne, plaukų nėmės. Nu, kaip šalmai patogiai. Wow. Čia kaip blizga veidas. Bet dabar kaip šalma patogiai užsidės. 3% drėgnesės negu... Negu buvau no, štai. Bet šalma kaip dabar gerai užslysti, kaip su lubrikantu. Važiuoju ir nukrentu tiesiog. Tai va, Hebrytė, užėkit, pasižiūrėkit, pas juos yra ir daugiau produktų, bet šitą norėjom pagirti, kaip patys, manau, kurį naudojame. Tai Mantas naudoja, pas mane lintinėliai jisai irgi yra, dėl to, kad po kiekvieno sporto, po kiekvieno dušo, aš visą laiką drekinu veido, paskudimus ir prieš miegą. Gerai, sveiki, čia Mantas Tonkus ir žiūrite laidą, ką Bobos plepa visą dieną. Gerai, prašym jūsų laiškų. Plepėnų miestelį. Plepėnų. Urnuškių miestelį.
plepališkėse ir... Aš nežinau, kodėl, paskalūnės. Man yra pats įdomiausias dalykas, jeigu aš galė... Jeigu turėčiau super galę, tai pasiveršiu musę ir būčiau ant sienos, kur Bobas plėtkavoja. Atsiminate, aš pasakojau, kaip pas gelminė buvo. Man nieko nėra įdomiau, žinau. Man nieko nėra nuobodžiau. A ne? Aš nėdai būna, sėdžiu serijoje, jis pradeda kažką šalėti. Aš nenoriu iš tos informacijos. Ne, mūsų Bobas. Ne jūs, ne mūsų Bobas. Kitos. Kaip ir išgeria Bobas ir šneka apie vyrus. Ir ne apie savo gyvenimą, apie vyrus, apie seksą. Va tokiom temom šneka. Nes prie vyrų moteris tom temom nešneka, kurios mum įdomiausias. Jūs šnekat, atrodo, apie viską, tik ne apie tai, kas mum įdomu. Aš esu pasakęs, kai pas gelminę buvo ateisęs jos ten draugės, haremas vadinamasis, ir jos man leido būtam pačiam kambary, ir jos šnekėjo viską, ką jos... Bet čia buvo ir su kalėdom, ir su gimtadienį, man. Ble, bet aš žinok, aš sėdėjau visiškai kaip musė ant sienos, tiesiog sėdėjau ir net nenorėjau pajudėti, bet žinai, labai įdomu buvo. Tu tapai taksistų, kur tipo... Blet, prie taksistas ir girdi ir supranta, bet ai, taksistas ir taksistas. Jis neturi ką pasakyti. Jis dar netiek prisiklauso ir tada pradedi Čia, blet, kaip flankinti. Toma Grūzo, žiūrėt, tas buvo Mission Impossible filmas dabar, jis irgi kažką ten kalba su kažkam moterim. Nu, tai jums atneš gal po kokteiliuką, jo, atneš, ir tik tai jisai nusisuko, nueina. Blet, aš tai su to apsiženčiu, blet, aš tai... Čia reikia įsipilti. Vandeniuko. Prie šitos. Laimės temos. Tai šiaip, koks pirmas? Šiaip labai norim padėkoti visiems, kurie siuntėt mums laiškus ir kol laukia mantelio, aš noriu visiems priminti, kad mūsų kanalas vis dar yra subscribinamas. Tai būkit geriai tie, kurie nesubscribina mūsų kanalo, paspauskite subscribe mygtuką, paspauskite like ant šito video. Mums reikia... Parašykit gerą komentarą. Yra. Stalčiukė. Rokas važinos. Pasidalinkite su draugais, tai nieko jums nekainuoja, mums tai reiškia labai daug. Mums labai svarbu, mes labai norėtume. Mes norim aplenkti kanalus visus Lietuvoje. Didžiuosius. Mes mano dalis vafliukai. Ir vandeniuk. Kaldros, nori? Kaldra uždėkite. Ką Bobas? Siaubo istorija, seni, čia yra Helovino podcastas iš anksti. O, sunkia tokia užmesnas. Pasiruošėm? Gerai, tai subscribe, like and share. Comment. But good comment. Ai, pisau, šis komentar. Darykit viską užkaičiu. Comment, na. Komentuoti. Comment. Bledie, kurva. Gerai, sveiki, bernai. Sveiki, bernai. Ir bakytė. Britiškukė. Praeitą savaitę užkabinot visiems intriguojančią, bet mažai diskutuojama, tarp vyrų mažai diskutuojama, tema. Ką panu šneka tarpusavėje Sex Edition. Taigi, galiu pabūti double agent. Galbūt nieko naujo ir nepasakysiu, ko nežinojate, bet gal patvirtinsiu seniai žinotas jūsų hipotezės. Nepaslaptis, kad panos susirinkusios hihihaha, ne tik apie kasdienės problemas ar džiugesius plepa, bet ir jūs, mėlėjai, esate mūsų temų herojai. Vyrai matyt. Dažniausiai Ar mes trys. Dažniausiai šitas platybės pasineriam pasivaišinusias taurelę vyno ar alaus. Oi, sen. Raudona atsidaro arba ryslingojas mėgėjas. Iš vyriško vokalo alus per šiaudelį geriausiai. Atsidaro burnas negali nutilti. Iš filmau galvok ir per patį pirmą, per pačios pirmos laudas filmavimą stilistė. Žiūrėjau jūsų podcastą ir kur, man atrodo, tu man tai saky, kad mergos tai viską šneka apie seksą, apie savo draugį seksą, o bičiai niekad nieko nešneka jo. Tai taip ir yra. Sako, aš viską žinau, visų draugių viską žinau. Kas, sako, net kiek minučių trunka, bičius, žinai, lovo ir... Saks, negerai. Kodėl aš tiek šneka? Kodėl jis apie kitus vyrtai? Nu gerai. Aš tik užsiminiau, kad mano hipotezė teisinga yra. Taurelį vyno pasivaišinam ar alaus, o kartais ir po stipresnių, kaip žinom, alkoholis padeda atrišti liežuvius, o neretai galbūt ir per daug. Nors mums tokioms gyvatėms, kabutėse, tai tik vienas malonumas dalintis tokiomis, kaip jūs galvojate, paslaptimis. Kokio dydžio šimpalis?
Ar koks esate lovoje? Ir kokia jūsų poza mėgstamiausia? Kokios technikos dominuoja? Ir ką veikia geriausiai ar blogiausiai? Ir taip toliau. Yra kaip vyšnė ant torto vakaro eigoje. Bet ant gerai atvirkščiai. O kas yra technika? Kas yra technika, pėsimas? Kokia jūsų, pavyzdžiui, technika? Jūs galėtumėte vardinti? Tipo, ritmas, greitis, stiprumas. Taip, ritmas, seksas ir alus? Ne. Ja. Nežinau, stiprumas. RSA. O tai nėra, kad jūs keitinėjat savo ritmas, šitą, taip, iš pradžių vienaip, tada jeigu jau artėja, tada biškį lėčiau. Tai bet nėra tas vienos technikos. Aš neįvardinčiau savęs, tarkim, iš žaidėjų, blėt. Mm. Ar ne, bet žiūrėk, yra kažkokia krašta. Yra... Tas tai centruoja. Aš šiandien kraštą brūžinu. Bet žiūrėk, čia solo game'as, čia nėra, žiūrėk, dabar tu kalbi apie komandinį žaidimą. Čia labiau solo game'as. Yeah. Tai kaip tu žaidi, pavyzdžiui, su teniso maču, pirmas, nu tu iš karto nepradedi dabar lupt padavimo, nes nežinai, čia dabar šiandien, tavo diena, ne tavo diena. Pasitikrin. Tu tokius lengvus, paduodi techniškai iš padžių, paduodi, žinai, su suprasukimu. Paskui stiprini, žiūri iš kairės pusės, stipriau neįna, nes į tinklą lupas, ja. Žinai. Žiūri kaip reaguoja, oponentas kaip reaguoja. Oponentas, ar gražina? Ar į tinklą ar gražina, ar permuša atgal. Tada, žinai, žiūri... Prisitrauki biškį prie tinklą. Jo, prisitrauki. Vienas, vienas, žinai, du, du, trys, trys, keturi, keturi. Dabar galvo, blėt, reik breikinti. Taip. Dabar reik breikinti, senė. Jo, imt, reik imt dabar, karočiui. Nes jeigu dabar nepaimsi, jau gali nebepaimti. Jinai nebepaimti. Gali būti senė. Jinai nebepaimti. Ne, tada gali, blėt, tu gali nueiti tą į breiką. Na, ko tau reikia. Teisingai. Bet ar mes turim... Gerai. Tada tu stiprini žaidimą. Bet aš manau, kad apie techniką yra, nu, tai yra dubens judesys, Ten. Galbūt, ar tu pasivertis, ar tu ją pritraukinėjai, ar pats judi. Pats mane banguoja, nuo čia, blėt. Kokis toks senė? Jo, jo, jo. Blėt, kaip agi profesionalitė, tu darai. Ne, kurtinė. Eiks. Apa. Na, o taip. Jo, jo. Kaip dinozauras, blėt. Išlieks išlindis per lietų. Ne, senė. Tu kaip tiranozauras reks senė, kuris nuo žemės valgo. O ką tik tai su klubais, taip? Nu, ar su klubais? Dukais, ar tu esi švelnesnis? Ar tu žiūrėk? Nes turi visas kūnas gausi. Žiūrėk, pasižiūrėk. O, žiūrėk. Kontaktas visai ne, pala. Va, va taip, va taip. Sen visas kūnas turi. Ja. Čia pasideda taip. Ir eina, blė. Nebūtinai. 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 Žinai, technika, pavyzdžiui, yra kokia. Ar tu pirštais padedi, nepadedi? Mėgsi prikip, nemėgsi. Aš pirštai savo padedu, blė. Tada. Išlikt kietam. Tada. Pagalo, kad visus kraujas paskutinė 6% bybė būtų. Čia laikai va taip. Kaip dantų pastą senį, kur išspaudinėjai. Kur susukimėt? Jau užviniuoji galą. Taip, net išspaudė dantų. Jo, bet yra dar, žinai, ką, ar tu vaginalinį darai tik tai su tą... Tik tai brūžiniai senelės vaginos. Ar tu esi gaktikauliu savo irgi pridedi ir klitorių bandai stimuliuoti? Čia, man atrodo, apie tai yra. O nėra taip, kad... Na, aišku, kad yra. Ką jūs darot tada, kai pradedi daryti seksą ir matai, nieks neveikia, blėt? Nu, matai... Minutis per trūkėlį. Ir taip, atsiprašote į taletą. Mokte, galima į taletą. Mokte. Nes, nu, blėt, būna toks, kur atrodo, nu gerai, dabar bibis stovi, blėt. Nu, kaip, kas tau dar gali nepatikti? Aš atsinešiau. Aš pikniką atsinešiau, žinai. Dabar tik... Vyną atsidarėm, dabar tik, blėt. Taurės pripiltas. Aš bonkį atsinešiau. Valgom. Ko tu negeri to vyno? Šiandien, tai kas ko tu darai? Jo, ir mėtai savo visus kozės. Žinai, kur galvoji pradėti... Reikia, realiai seks ir kaip žaidimus bibys, išsimėti iš pradžių devinkis, dešimkis bartuk, jo, jo. Ir viens bartuks lieka prie tartų. Sėdi, va taip ir būna, pradedi su kokia, blėt, nauja merga pistis, išsimėti devinkis, žiūrint tūzą metą. Blėt, man dabar čia imt, ar... Nu gerai, aš ir tūzą turi, bam, išsimė tūzą, in vėl tūzą. Pas man tik karalis aukščiausiai belyg. Jinai pasijam. Gerai, aš tas tūzus pasijam, jinai karalį metą, nu... Kurva, o tai kada mes devinkis išsimėsim? Kada iš 40 pas mane, kada aš tos išsimėsim? Eik tu daugai, blė. Oi, blė. Tai va toks technikas, ane? Jo. Tai žodžiu. Čia taktika, blėt. Čia taktika. Taktika. Čia taktika. Ne technika. Ja. Nes kaip Uno, reversas, blėt, gali būti. Supranti, tu atrodo, kad vedi žaidimą pizda, dvi kortos liko, tu laimėsi ir tau jį išmeta reverso kortą. Ir viskas apsisuka atvirkščiai.
Arba turi pasikeisti. Čia, uno. Uno, a kokį aš sakiau? Aš nežinau. Uno, turi versus. Bet uno, jo. Nu ką, tai žodžiu, vakaro eigoje žodžiu viską apšneka. Esu mačiusi draugės vyro stovinti kareivį, pati parodė nuotrauką, kurią tuo metu atsiuntė, nenorėdama pasigirti, koks jis didelis, tačiau pabrėžė, kad ir kas iš to, kad didelis, kai nėra galutinio rezultato, Gerai. O visą darbą padaro su išstalčiaus ištrauktų vibratorių. Gerai, dabar man, koks tolkas ir draugiam savo bičio Bibi rodot? Nu, vat jų... Dabar aš savo, blėt, aš aistas papus dabar jums parodyčiau, blėt. Matot, papai dar ne viskas. Ir dar, žinai, bernai, papai dar ne viskas. Parodim. Ir dar rodai Bibi, kad pastumtų man, bičiu. Supranti, ne kad parodim, papa, žiūrėkit, blėt, su kuo aš. Nu, o čia, va, matai, toks Bibis jį nieko nepadaro. Bet, žinok, aš manau, tam ir yra buvo pointas, parodyt toks Bibis. Tai jas, ir paskui, žinai, čia, blėt, seniai, kai vat yra tam stand-up'e, kur kaip baltos moteris parodo, kad jinai, blėt, jos turtingos. Tiek už ką, į kalnus kelionę nusipirkom, tai brangu buvo, nesąmonė. Važiavom į Šveicarį, San Moricą, nesąmonė, tai brangu. 15 štukų žmogui, jo. Aš atsiprašau. Nesąmonė, kas mokėt? Mes trijų asmenų šeima. Jo. Ta prasme, kiek už šeimą. Aš to pasakysiu, aš pavargau valgyti. Galvoj, čia buvo humble brag. Aišku. 100%. Jo. Pamečiau dabar. Arba kaip vakaras, blėt, mokite, baig. Arba kaip vakaras nenusisekė, kad ir kaip būtume norėjusios. Ar kad besipisant plyšas sargis ir teko rinktis šmutkės vidury miško ir važiuoti vaistinę. Esu girdėjusi paslaptis apie netikras seklidės ir kokios jo šaltos būna. Arba kai teko automobilį Būna, kai viena seklydė. Cheminiam valymui vežti. Kaip antra seklydės, dirbtinės. Tai jos ant viršaus pakabintos ar į vidų įdėtas? Kapšelį įdėtas jaučiu. Rutuliukai. Rutuliukai kažkai. Tokie kaip... Netikra akis kurva. Kaip kaštonai tokie. Kaštoniukai sudėti, ne? Slidus tokie. Daužas tokie, kaip kinderio tie. Aha, kaip jie, ne kinderiai. Bičas kiaušų neteko, tipo. Ne, su vienu kiaušiniu, pavyzdžiui, būna gimnas. Būna dažnas atvejis. Kai tai įdeda antrą fafaną, ne? Ant vaizdą. Ant sulygint biškį. Ir į Euroviziją. Bet iš šoną, ne? Ir Euroviziją. Fafan. Reči, to nesugirdėjęs. Jo. Dar ir... Pagalvojęs. Pagalvojas. Nu, oda tai. Kapšia šalta. Dėl to ir kabo kiaušai. Jo, kad atviestų. Kad ne. Kad... Kiaušai kabo dėl to, kad spermatozoidai nežūtų, nes vidui per karštą. Taip. Tai jie laukia kabo. Vėdinimo sistema čia realiai yra. Kuleris mūsų. Realiai čia yra kregždės lizdas toks. Ne name, bet į pačiam kampiu. Kad taip abiški namo šilumos yra, kad žiemą nesušaltų, vasarą nesušiltų. Bet su pastoga. Su pastoga. Kad neprilytų į vėl. Vieną kregždį dažnai į pilvą mėgsta papulti. Nėra jums taip? Užverčia galvą? Vien labai nemalonus jausmus kaip. Bet toks... Ne, jo, būna. Ypač kaip erekcija pasiekia ir kiaušai automatiškai. Ir tu guli ant nugaros ir per daug. Uit, į namuką atgal. Žinai, kad tai buvo, kai kiaušus skuti, sen, pasikeli kiaušus, ja. Tada skuti ir būt, jauti va, tai vidu. Ja. Tai reikia išsispausti, bumbuliuką. Ja. Bet nu čia kažkur spaudė, ne? Jo. Nežinau, aš pažiūrėjau, atradau šitą dalyką kažkada, tai nu, buvo pažaidžiau. Bet čia ką reiškia, iš tikrųjų, biliard žaidžia kišenį. O jums patinka, pavyzdžiui, kiaušus jūsų šitą daro? Man labai labai nepatinka. Pas mane matyt kažkas yra per silpnai laiko kiaušą. Nes kai kažkas įtraukia jį, pas mane kažkas išsitempia ir labai nemalau. Pasveitėlis. Jo. Atrodo, kad nuplyšti po kiaušą. Pavyzdžiui, jeigu su liežuviu dažo, ne? Lakuoji. Labai malon. Bet jeigu... Nepatinka. Bet kaip į burną jame nepatika. arba... Pasakojo, kai teko automobilį cheminiam valymui vežti, nes
kas nepasirūpina servetėlėmis mašinoje ištisus mėnesius. Bet plepam ne tik apie blogus nuotykius ir nepavykusius pasitratinimus, jūs, mėlyjei vyrai, esate verti gerų žodžių, nes tai, kai jūs duodate ir suteikite mums, yra verta istorijų. Verta paminėti, kad tokios kalbos tarp draugių nevyksta kiekvieną pasisėdėjimą, kalbu už save, o ir draugės turi būti labai artimus. Taigi, vyrai, nepykit ant savo damų, kad jos išsineša ir galbūt sužino, ko jūs nenorėtumėte. Mes niekada neimam už rimta visų pašnekesių ir jų nesureikšminam sutikus draugės vyrą matau ne jo didelį bybį, o tiesiog draugės vyrą. Tiesiog moteris, taip nežinau, sukurtas. Aš kart paskysiu, jeigu aš pamatau Jėvas papus, aš Jėvas veido nebematysiu. Neįmanom. Visada tik papu man. Aš sutikčiau Jėvą ir... Ar pučiką pamatytum, pučiką. Aš manau, kad tu daugiau gyvenime savo katiną nebematys, matys vis laik stonkų tarp durį. Stovinti žvairą. Stonkiuks permatys. Man tu... Tiesiog moteris taip sukurtas. Plepėti apie viską ir apie nieką. Paskriptum. Atsakant į Katlerio pasakymą, joms vis tiek svarbus dydis, galiu pasakyti. The motion of the ocean. Frazė mano gyvenime pasiteisino ir dar niekada nenuvylė. Bangavimas? Bangavimas 10 balų? Turi su vandenynu judėti kartu. Ritmas. Nu, jo. Ne ritma, o jo, tas ar aštuntinė, ar ketvirtinė, Blow. Ar šešiatinė. Turi pataikyti. Ne. Ja. Tik kai joji. Kad ne taip būtų, o... Ja. Va taip, va taip, va, žiūrėk, va taip. Ne taip. Va, va taip. Jo. Ne, tai taip, va taip. Iš mano patirties, tai va šitas. Paprastai šitas būna. Šitas yra. O turėtų būti va. Bet tada būna įvyksta užsakymas ir tada... Jo, jo. Na ir dar tas yra, kur tas. Šitas tik lėvia, niekas. Lėvia. Jo, mano tai sen, va. Perkamšai. Sukrečiuoju iš naujo. Dirbtinį kvepavimą su dirbu daryčiau, bet... Stay alive! Stay alive! Žinai, atrodo, kažką čia chujėlą. Come on! Seni, kaip po įvarčių. Šiandus guliu. Galvau miršti. Bet jo, tas, kur nebenori, kad atsitrauktų, tiesiog... Damšim, blėt. Nežinai, kad jeigu biš per daug atsitraukti, kad... Gal nebe... Ventilis iššoks paskui. Tai pabaigsiu sakinį. Blėt. The motion... Mačiau. The motion of the ocean frazė mano gyvenime pasiteisino ir dar niekada nenuvylė. Ar esu pagalvojęs, kas būtų, jeigu būtų didesnis? Žinoma, bet man gurkšnuoti alų skaniausias ir maloniausias dalykas. Bet man gurkšnuoti alų skaniausias ir maloniausias dalykas. Gurkšnuoti, o ne čiagint alų. Mhm. Ai, gurkšnuoti alų. Mhm. Niekada nenusokite kurti. Ačiū, kad esat. Ačiū tau. Ačiū už laišką nice. Labai. Bravo, geras Aim. Laiškas. Nu, fain. Einam toliau. Prie konkrečių gal kažkių. Taip. Kągi? Vienas žodis, kągi parašyti. Aha, matau Visgi jau. Yra du žodžiai. Mhm. Kągi. Na gerai, pasižiūrim. Skaitau, ne? Tiesiog. Sveiki, vyrai. Ačiū, iš karto einu prie reikalo. Kągi, tos moteris šneka, kai šalia nėra vyrų. Net niešti nagus parašyti. Nežinau, ar tikrai jūs tai nustebins, bet pradedam. Kaip Katleris minėjo praeitame podcast'e, žinoma, kad šnekam apie seksą. Viską. Dydį, storį, kvapą, skonį, pozas, kūną, kartų kiekį. Repo gabalas. Ir jų trukmę. Jo. Apis. Šnekam apie viską. Seksą, dydį, storį, kvapą, skonį, pozas, kūną, kartų, trukmę. Deja, svarbiausia aptariam, ar sugebėjo mus privesti baigti ar ne. Kadangi nebūna taip dažnai, tas, kuris priveda iki baigimo amžiums draugų širdyje užsitarnauja pagarbą. Ir jau pohui gražus, negražus, fainas, nefainas. Ir dydis tikrai nesvarbus, kaip mes su draugiam sakom. Į labai didelius gražu, nebent pažiūrėt, visa kita nepatogu, skauda, čiulpti normaliai irgi negalėsi tikriausiai. Kaip nes... pudra, kur valgo. Jo, jo. Nepavardėsiu. Su dviem rankom. Kuro. Kušyje. Kušyje, blė. O tu bandai, ateik, pamani. Ha? To, tie, gerai. Čiulpti irgi normaliai, irgi negalėsiu tikriausiai, nes mažai kas iš mūsų gali iki kaklo vidurį susikišti. Tai net
tau, tai nei tau smagu, nei jam, geriausiam visom. Geriausia visom, vidutiniškas variantas. Tada net kai... Kaip mano. Ne? 14. Tada kas net... yra vidutiniškas? Kas vat, man labai įdomu, kas mergom atrodo vidutiniškas. Nes mum, čia žinai kur... Man, žinai, man nepatinka didelį. Man vidutinį 18-20 metrą. Va toks va, nu va, nu paprastas vidutinis. Šlesiukas. Va toks va vidutinis, žinai. Ai, štai jums vidutinis. Wow. Nes... Nu jo, o ką? Šiaip tyrimais tai 16 yra vidutinis. A ne? Norvegijai. Padarė. Norvegijai gal yra, bet pas mus Lietuvoje tai vis... Azijai, da kitaip. Ne, mūsų ir toks būkti ramus 14 cm yra bendras vidurkis. Pažiūrėkime mūsų kurvo vyrus, pažiūrėkime mums, na, pažiūrėkime mūsų vyrus. O kiek tu galvoji mūsų vidurkis lietuvių bendras? 14. 14 ir yra. Nu, mano vidutinį apie vidutinį maždaug. Va čia ir 14 cm. Aš žinau, tiksliai. Gali turiniuoti. Čia ir 14 cm. Sen. Blėt, su iPhone'u galėjau pamoti. Stač. Padary. Ne, tai ne, blėt. Gulščių. Kurva. Padarym, nepakiščiau šitą, blėt. Gulščių. Kaip platkelės, neprakiščiau pradary. 14 cm, rokelį. Nu fotografuoju. Bet čia rankas priklauso. 14 cm. Ne, tai 14. Aš žinau, kiek mano rankai 14 cm yra. Tiek. Tiek. Gerai. Tai va, visom vidutiniškas variantas, taigi net kai visą susikiši, vaikinas būna apakęs kokią tu porno žvaigždė, o nesakai jam, kad tiesiog tavo bybis vidutiniškas. Nors iš kitos pusės, kai pasitaiko labai mažas... Senin, kiek bičius dar turi, kur dar turi mažą bybį ir dar, o, visą bybį susikiši. Ne, čia vidutiniok. Ja, bet tu žinai, tu kaip bičius greit sužinai tavo tai, aišku, dėlis, sen, vidutinis ar mažas. Trečioji klasė. Kaip pirmą kartą eini fizinį persirengti. Yeah. Penktoji. Baigreit sužinu. Nors iš kitos pusės, kai pasitaiko labai mažas, pasijuokiam už akių. Visgi norisi jausti, kad bent kažką įkiša. Bliat. Aš nekam jų šeimas, tėvus, labiausiai mamas. Bliat, kaip jėkinga. Tai va, norisi dar tą mažą bent susikišti. Apie tėvus pasižiūrėkam. Šeimas, tėvus, labiausiai mamas. Dažnai sūnus būna mamų numilietiniai ir mamos pirmos moteris vyrų gyvenime. Tai mums tarsi konkurentis. Žiūrim, kaip elgėtės su mamom ir kaip su jumis. Ir jei būnant išlepę, dažnai mamų problema. Tai, kad mamytėm blogų žodžių dažniausiai negailim. Nors į akį, žinoma, visada elgiamės maloniai ir vis tiek esame dėkingos, kad jūs sukūrė... Po to Boba. Motin. Po to Edėsų kamazus su bibių kapotų. Kad jūs sukūrė, dėkuojam mamom ir tik galėjo biški geresnius padaryti. Einam toliau. Vardinam jūsų ikus. Ikus. Čia šitie, ne? Ikus. Yeah. Arba kitaip dalykus, kurie, dėl kurių kartai žiūrim į jūs ir galvojam, seriously, aš su tavim esu tokie, pavyzdžiui, kaip kojų nagų ilgumas, dažnas nosės krapštimas, tūliko nenuvalimas pašikus ir panašiai. Šlykštų. Jo, apšnekam. Turi dar tą plasmasę, nu... Va, blėt, koks vyras, kur... Žinai, dengti. Nu, koks vyras namie, blėt, gali tūliko nenusivalyti, nušikti, pašikti. Sen dryžius palikti. Nu, Savo namie, savo hatą. Aš suprantu, degalkite. Aš galiu įeiti savo tuliką, va taip, aš keltom rankom, jis pats atsidarys, atsisėdu, pašiku, tik tai mygtuką paspaudžiu vandenį, atsistoju, jis pats nulei, ir aš galiu va taip išėti. Blet, jeigu būtų rimtai, jeigu būtų valdomas balsu, now. Siri. Jo, front more, back more. Faster, stronger. Tai, nu jo. This. Ok. Žodžiu, tokie va menki higieniniai dalykai. Mm. O jeigu, pavyzdžiui, skalbė vyro triusikus ir rūdydė drižiai būnant. Geltonis. Bet čia pas mergas irgi būna rūdydė. Pas mergas, blėt, atrodo, raudonį. Garis prispijovė į triusikus, blėt. Jo, jo. Kartais susimaišo aistas, blėt, su mano triusikais. Žiūrėjus, atrodo...
Žen, mergos turi skylę iš savo kūno, blėt. Ir jinai yra žemyn. Ta prasme, žemės trauka viską. Bet, aš suprantu, puikiai. Jeigu moteris, turėtų visą gyvenimą taip, tai pasies tą laktitį čia. Taip. Negali nevarvėti. Negali. Aš važiavau per euro tunelį, blėt. Negali nevarvėti, lakštingulą, negali nečilbėti. Net euro tunelį varva, blėt. Ką aš jau kalbėti apie. Tai va. Kuris yra 20 metrų nuo vandens. Taip. Ir tai, ir tai dar ir tai lašą baisu. O čia, blėt, pa žmogų skylė, tai įsivaizduoju, jeigu... Žiūrėjus visą laiką, aišku. Jo taip, aišku, tai visą laiką. Man dabar jau sėlės kumpės. Aš dar 10 sekundžių jau man iš... Va. Jau sėlės svarbu, blėt. Tai įsivaizduoju, blėt, O dar kiek ten, blėt, kokie inžinieriai viską ruošia. Čia per visus 4, blėt, sezonus geriausia, ką esu girdėjęs. Įsivaizduok. Visada taip. Ir kiek, ir, no. Ir būk taip. Ir kaip tavo trius, kaip atrodys tavo, blėt. Jau viskas. Šitą kaukę, pavyzdžiui. Taip, nu, čia lygi tas pats, kas pas moteris vyks. Tik tai čia dar dantys aptau. Ir čia, nu, apie mėnesinis nešimt. Nu, jo, nu, čia tas normalu, bet man atrodo, to laikotarpiu, tai pas visus būna, blėt, jie trius, iki šikalai, mižalai. Jeigu visą dieną ten, blėt, kokiam... Seni, pažasti nėra į skilių ir būna išsitos, tai ką jau kalbėt. Arba ten kokiam renginį, blėt, išvažiuoja 12 valandų renginys, visą dieną prabūnė, kur toj. Nei pamyš, nei pašyk, tai nueini grįžti, blėti, triusi, kai gyvi žino. Prunogaris prispiovės. Nu. Žodžiu. Gerai, einam toliau. Ten mes šiek tiek ištrinam ribų pasaulyje iš jūsų kalbėjimų, man atrodo, žinai, kur tipo, žmonės pasižiūrėjo podcastą, kitą dieną į darbą ateina, blėti, kad prunogaris į trusus įspjauna, tampa new normal. Jo, jo. Jo. Sio, ir tu kalbėjim. Prispėjaris, kapronugaris. Yeah. Viskas. Tu kaip ir nieko čia blogo nepaklausė, ne? Nes... Blėt. Viską, jo, reikia išraškinti. Jo, kitas dalykas, irgi čia nėra išskirtinis atvejis. Visur yra biologija, visi mes esame vienodi kūnai ir visų triusikiai ir prišikti, ir primyšti, ir prispjaudyti kapronugarių. Taip kad, chill. Mergaitis, besda drugelis. Jo. Išbėgu tiesiog. Žodžiu, pašneka apie visokius mūsų higieninius nesusipratimus, kad vos ne tai, ką darot, jau yra klasika apie šūdus, tai nieko nestebina, bet dažniau pašnekam apie tuos specifinius dalykus, kurie būdingi jums individualiai. Pavyzdžiui, mano buvęs daug sportuodavo, bet niekada nekačialindavo užpakalio. Nu gerai. Bet niekada nekačialindavo užpakalio. Nesakydavo, kad riesto šiknos gėjiška. Tai jis būdavo fit, bet jo šikna, karoči, daug taškis. Brazauska. Kaip senio nukaros, tiesiog kabant išlykšti odą. Ir kaip po sekso jis nulipdavo nuo manęs ir eidavo atnešti rankšluostį nusivalyti ir matydavo tą iš šikną nueinant. Kiekvieną kartą pagalvodavo, nu jau geriau būtum gėjiškas. Blet, seni, man atrodo, vyrų užkačialintas šiknas, mergom, gražiausias dalykas. Blet, jo. Graži šikna vyro yra gražiausias dalykas. Pradėkit daryti skuotus, blet, ne? Nu va, tai, blet, riesta šikna bernui vyrų meningam, ta prasme, gražiausias dalykas. Nu, proporcijas, aišku, jeigu ten bernas vien. Na, tokį. Na, sen, tas eijus, tokį trikampinę. Gražiai šiknas ir pas vyrus, ir pas moters yra. Jo, jo. Geidžiams. Tai kai, žinai, paliekia atidarytą langą ir audra prasideda ir užuolaidai ištraukia į vidų tokį pro lango tarp, tai susiurbta ta oda, blėt. Tiesiog šlykšti oda. Ir kaip po sekso jis nulipdavo, geriau būtum gėjiškas. Ir čia jau sunku apibendrinti, nes kiekviena iš mūsų moterų trigerina skirtingi dalykai. Mano draugių, pavyzdžiui, pastoviai dainuoja, po sporto smirdančius rūbus padžiauna ant gyvatuko ir kaba jie ten 2 dienas. Per vakarėlių šoka breiką, nors iki šokėjo jam labai toli ir Net nebijoju. Bet šiaip maldės, jo. Net nebijoju, kad ir mes turim tokių dalykų, kurie jums labai užknisa, baikin. Tik abejoju, ar juos papasakoja draugams, kai tuo tarpu mes always. Kaip ar ne, ir papasakom. Nepasakom, niekada. Svetimų savo, nu, kitam vyroje pas savo moterį pasakot, mes čia. Senė. Mes džentelmenai esam. Žiūrėk, mes ateinam, pasigodžiam, suprantam, kad visur vienodai yra. Visur vienodas. Visos vienodas ir tada ramiai gyvenam toliau. Taip. Nes žinom, kad jeigu kažkur
Nes jeigu užsipisi, tada galvoj, ble, čia gal kitur būtų kitaip, sužinai, kad kitur būtų ne kitaip ir dėl to... O gal net ir dar blogiau? Ble, jo, ir dėl to ramsės. Aš galiu pasakyti, kaip vyksta bernų susitikimai. Susitinkam, šnekam tik tai apie jūs, pasigodžiam ir tada einam jūsų išdavinėti visi. Vis kart. Visų bernų čia laisvalaikis. Bazė. Jo. Keulės esame. Jo, o šiaip daug priko... O šiaip daug pliotkinam. Bet ne tai, kad kažką norim apvaryti, pavyzdžiui, kokią jos baisi suknelę, o labiau žinojai, kad ne, tai tas susipyko su Ana. Aš tai nenoriu nieko blogo apie ją pasakyti, nenoriu dėl to sakau, kad žreist, bet atrodo, prisipražinkite, kaip žertva, nu kaip žertva. Taip, ne, nu, ne. Nu tai jie storina, blet, nušaukit jo stilistą, nu tai kas taip rengia žmogų. Ja. Ja. Aš nenoriu sakyti, gerai, man tai netrukdo, kad jinai į darbą atsineša tuos makaronus, no. bet blet, ką tu berdi ten, kad valinu. Įeini į tą kabinetą, aš negaliu būti dvi minutės. Jo, jo. Tai nus... O man reikia įti parduotuvėje. Nusipirk brangesnių makaronų. Papla, apie kokius makaronus, kurva to reikia. Mes tau makaronų jau seniai nebereikia. Vis, visas varam į dvaro fortą valgyti, jinai blėt savo makaronus. No. Ja. Pomidorų atsineš. Mes tiek pat uždirbam. Tai subinės Aš žinau, kiek jinai uždirba. Jim dar ne, aš tai nenoriu apie ją nieko sakyti. Jinai atrodo, rankas vos ne vienas septynis. Kiek, kiekvieno žmogus svoris jo pasirinkimas, bet kokia stora bet, žertva. Prasme, kad dar nebūtų tokia žertva, tai nebūtų gal tokia stora. No. Nu, žinai, būna vis tiek žmogus maloni. Algo, ir tas, ta figūra net gražiau ja. Atrodo. Ne, man tada iš piktumo vieną kartą sprok. Visas būna atbėga jūsų antrą pusę ir nu, aš tau turiu parodyti. Parodo kažkokia merga, kuri ten daro ja. Story. Aha. kas ir? Kas bet aš tai pagaunu visą laiką. Arba rūbus tai netinka, žinai, arba kažkas. Pažiūrėk, kaip Nežinau, jis sakau, man tai čia normaliai. Kas tau normaliai? Kas normaliai? Advokatas. Kas čia advokatai? Jo, advokatas. Jeigu tik pabūsi toj pusėj, anoj, viskas, nebedraugelis. Valandai nebedraugelis, esi karočiu. Žodžiu, apšnekinėjom smulkiausias detalės, plėtkinam, kad pažinojai, kad susipyko su Ana, jo, kodėl. Ir kiekvieną minę detalę išnagrinėjom, išanalizuojam visų gyvenimus, kartais padžedžinam. Bet viską apšnekėjusius vis tiek pasakom, nu svarbu jiem gerai. Svarbu jum gerai, blėt. Mums reikia dramų. Jeigu mūsų gyvenime jų nėra, tada aptariam kitų dramas. Su metais man 28. Keičiasi temos. Dažniau šnekam apie karjerą, socialinės bėdas, filmus, spektaklius, vyrai stampa. Pagaliau. Pagaliau. Tai, ką mes 22 metų šnekėjom. Nu, pat... Spektakliai, spektakliai filmai, socialinės problemai. Su kai kuriomis šnekam apie mašinas. Šiaip rašydama pagalvojau, kad tarp draugų mes labai detaliai daliname savo gyvenimais. Ką, kuri nuveikė, kur buvom, kur ir ką valgėm, ar patiko, nepatiko, dalinamės atvirai emocijom, išgyvenimais. Ir taip kartais atrodo aptariam labai nereikšmingus dalykus, kaip nagus spalvas ar nauja šukuosinas, bet taip užmezgam ryžį vieną su kita. Taip ir bėga mūsų mergaitiškas laikas. Antiek užmezgam ryžį, kad po pusės metų nei vienus, nei su vienu nebebendravai. Pizda. Jo. Kur jau, ta jau kitoj ketveriukiai, ta antroj ketveriukiai. Žinai, kas pasis yra... Ta dalygai loši, ta dalygai loši. Pagiežu pasis ir vedamojo emocijų. Mm. Kur jeigu kažką biški padarė... Matariukas. Jo, jeigu kažką biški padarė, kažkas... Ant gyvenimą. Viskas, ne. Aš jau jinai mano vestuvės nebebus. Tu net ne... Žinai, tas iška, jinai, jos mano vestuvės nebus. O mano bus, blėt. O mano bus. Bus, jo. Nes... Kartais atrodo, bla, bla, bla. Tu mokytis. Taip ir bėga mūsų mergaitiškas laikas, nenuspėjamas ir priklausomas nuo kiekvienos merginos ciklo. Būtų įdomu, jei pakomentuotumėt, ką jūs dažniausiai šnekat vyrų kompanijai. Linkėjimai. Mes šnekam vyrų kompanijai viską, ką mes šnekam. Bet būtent. Paskutinis čatas buvo apie tai, kur perkat slidinėjimo aprangas. O toks. Beje, trinkelistai, jeigu kuruo geru Vilniuje yra trinkelių klojį, kur reikima trinkelistų. Trinkelistų. Jo. Ką mes dar šnekam, ko mes čia nešnekam? Mes, kai būdavom single, tai pašneki kokią mergą dėjai. Ne? Parodai fotkę, visi arba prūvina, arba disaprūvina. O, blė, nu, sen. Jo, tada sportas. Išpis mergą ir neparodai draugeliam, kad išpis, tai kaip ir neišpis. Sen, būt sportą ir nenusifotkint. Jo, nu vis tiek va, parodai. O, aštuoni, septyni, kitam. Nu kaip? Jo, gerai, gerai, nu va, jau tą padarėm, toks buvo. Apie sportą, tada pašneki.
apie ja. Varžybas Žalgirį. Arba apie pats kažką žaidį. Apie žaidimus. Tenisiuką, varzoniuką, airsoftuką. Apie darbą tada. Apie babkes. Karas, jeigu koks vyksta tuo metu. Jo, apie babkes daug šnekam. Kaip apie kur, finansinio. Iš kur čia uždirbt, kaip čia, kas ką uždirbo, kaip ką padarė. Jūs gal daugiau šnekat. Apie karą, apie politiką. Kas kiek uždirbt. Politika ne. Aš šneku apie politiką daug su draugais. Nemėgsiu. Man politika. Su draugais aš šneku apie politiką. Aš su nieko nešneku. Nes šitais lohais. Nes šitais dviem. Sigaudo, blėt. Su turčiais draugais. Važinėjai, Dubais. Berginis, kurioje. Tikra politika pasidomėkit, blėt. Dabar pasidomėjau. Ja, pasidomėkit, žinai, kiek to Hamas, kiek yra, kiek jį palaiko aš. Yeah. Kiek jį palaiko, kiek nepalaiko. Turim dar laiškų, ne? Kanų. Visi turbūt esat girdėję Kanų festivalį. Kanų Reeves esat girdėję. Kanų Reeves, bet dabar turit žinoti ir Kanų Lab. Kanų Lab yra guminukų gamintojai, spreidėjai, propaguotojai. Jie turi šiaip trijų rūšų guminukus, dabar įdėjo du. Vienus matyt pas rakelį kažkur užstrigo. Energetinį, ne? Ja. Tai yra energy, daily energy, kuri tai yra energija, motivacija ir koncentracija. O tu kurį turi? Chill out. Chill out. Tai tu reiškia rakelį pasiemi daily energy. Jo, nes jam visą laiką reikia. Tai, kas angliškai mokat, supranta, deep sleep yra, jeigu norit pasigerinti miego kokybę, miego kokybę, šaunat guminuką vieną prieš miegelį. Jo. Ir mažiau biškį streso, ramesnis miegas. Man dabar nereikia prieš miegą. Dar, aš geriau. Nedu, aš įsivaizduoju. Aš nenorėčiau dabar dar miegoti. Aš norėčiau čia laukti. Varysiu, žinok, į tenisą žaisti. Tai nenoriu čia laukti. Jokio. Aš tai varysiu kambalui išdėti. Šiaip kaip žinau, ne, repo. Kiek žinau, guminukai yra be želatinos ir be cukraus. Tinka veganam. Natūralus be pridėtinio cukro taip. Tinka ir veganam. Nežinau, kodėl čia jiem taip veganam bando įsitir... Veganai ir taip čilautina visą dieną. Aš buvau... Mėsėdžiam. Nes neturi energiją. Buvau gamykloje. Nes aš gamykloje, visą laiką mėsos priedys aš antytam paskui. Kur šitas bičas gamina ir atradęs formulę, tai buvo tokiai parodoje Amerikoje. Ne, parodoja Amerikoje ir jisai pamatė apskritai tokią technologiją, kad galima į guminuką kažką įdėti, nes Amerikoje dabar viską edibles daro. Tai čia manau, kad yra tokia, sakykime, taip ateitis. Jo. Aš tai mėgstu tikrai, asmeniškai vakar šoviau prieš naktelę, aš taip mėgstu, ne, čia nebūtina, bet deep sleep'ą. Čilauta vieną prieš valandą iki miego ir deep sleep'ą vieną jau prieš pat miegelį. Man taip. A ne? Nu, man taip. Man, nu, man svarbiausia. Man taip yra. O jeigu jūsų nepaims? Labai skanus. Nesučiu. Skanu, tai yra kaip guminukas. Kaip žiauri. Desertas. Da. Jo. Nesučiups. Tai deep sleep'as gilesniam saldesniam miegui, daily energy, tai yra dienos energijai užsibūsinimui, motivacijai, užsikrovimui, chilloutai, tai yra stresui, nerimui, paprasčiausiam vidiniam jauduliukui suvaldyti ir numalšinti, tai tinka ir dienos metu, jeigu turite kažkokį tokį įtemptesnį grafiką. O viskam taikome 20% nuolaidą su kodu vėl tie patys vienas žodis. O perkantis už 50 eurų ir daugiau, gauna nemokamą siuntimą paštomatais. Bam, pa, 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 pa. Kanų Lab yra kiekvienam mastančiam individui. Taip. Stipriai pasakyta. Stipriai deklaruota. Ir dabar mes skaitysim laiškus, šuojam chill out ir skaitysim laiškus ir nervuosimės. Jo. Laiškus? Einam prie laiškų. Sex and the city. Labas, esu iš Kėdainių. Aha. Sekso miestas? Iškart. Geras laiškas ilgas. Labas, stonkau. Labai nenorėjau. Aha. Mhm. Žiedus numaltas. Ok. Su geru. Ok, supratau. Žodžiu, rašo. Klausiau kiekvieną jūsų podcastą, nors pradėjau tikrai ne nuo pirmo. Jei atvirai jūsų panų podcastus, mažiau klausau. Nors ir joms laiškus. Ačiū už atvirumą. Labai jau pasakysiu knietį. Jūsų daugiau klausau, nes amžius panašus. Berats rolka porą dienų tik skiria. Gimtadienį. Požiūrį, daug kur sutampa. Temos įdomios, atkaklios. Ir šiaip su bernais jų lengviau bendraut, niekad nebuvau labai mergaitiška. Tai va, apie seksą savo žmogus. Kadaise tikrai buvau Samanta.
Čia ta blondinė, vyresnė, kur per dėdus ėjo pastoji. Jo. Samanta švenintelė ir žinu. Jo, jo, mūsų mėgstame. Tikrai ne, Kerė Bradshaw, Kerė man labiausiai. Kerė buvo, Miranda buvo. Miranda. Ta šeimos. Ryža, kur lesbietą tapo. Ne šeimos moteris. Ir, ir Šarlotė man. Ai, Šarlotė šeimos, tai jo. Tai Samanta visų, atsimenam. Visų mėgstamiausia. Jo, man. O žiūrėt per tesimą dabar? Ne, ne. Kad sen. Ne. Sorry. Aš nelabai žiūrėjau, na, nes aš nesuprasdau. Man būdo neįdomu, kai moteris kažką apie vyrus, ne. Blem, nu, taip, man nebuvo aktualu tada. Dabar galbūt įdomiau, bet jau biški, aš manau, kad tai, ką rodė ten, jau visuose podcastuose, visuose komedijose išrodyta jau 50 Taip, bet, pažiūrėjau, man buvo įdomu pasižiūrėti iš moteriškos perspektyvos, kai tu visą laiką atrodo gyvendavai iš vyriškos. Ir mes kažkur skridom, pamačiau, kad yra 10 naujų serijų. This is how it, kaip ten, kažkai kaip jis ten vadinasi, pratesimas yra dabar, dar antras. This is how it ends, ar kažkas tokia? Kažkas į tą pusę. Nu gerai, žino žmonės, jo. Apie... Tikriausiai, kad žiūri. Blemba ir nemažiau įdomu. Ir ten ta lesbietė susimėtė su stand-up comedian mergina, tipo. Mm. Ir įdomu žiūrėti ir tada side stories tokios atsiranda. Tokios... Cargo pants tokia. Tu žiūrėjai? Ne, šiaip spėjai iškart lesbietę, stand-up komikė, New York'e, cargo pants, iškusti šoną, dripping pussy, wet, wet, drip, drip. Šiaip fainas laiškas, paskaitom. Žiūrim. Visada buvau labai smalsi, buvo labai įdomu išbandyti, ko nebandžius, čia dėl ko Samanta jinai. Kažkuria prasme pasikraudau nuo naujų nuotykių ir kai atrodė, kad jau gana, vis tiek eidavo į galvą mintis, nu bet pala. Juk įdomu, kaip su šituo šitais. Gal ką naujo patirsiu. Buvo visko labai daug. Labai įvairaus ir smagaus. Manau, kaitinantis filmas gautusi. Pasisekė ir man patirti tą seksą, kai atrodo, kad smegenis išsitaško ir nieko nebesuvoki aplink iš malonumo. Pora mums tapti nepavyko, nors bandėm. Tada vėl grįžom prie neįpareigojančių santykių. Apskritai, daug mano bičiuliščių su bernais prasidėjo nuo sekso. Pirmas seksas, o po to žiūrėk, afigienė draugelį. Po to draugelį. Keista, bet tiesa. Gal dėl to, kad iš jų dažniausiai nieko nesitikėjau ir mums abiems reikėdavo tik to paties. Galiu patikinti, kad tikrai nedydis svarbiausia. Turi kirvis atitikti kotą. Yra tekę per storą kotą bandyti kirvių pritaikyti. Nu, netelpa, nors tu ką. Tik kirviui. Tai neskauda, jis jau metalinis. Tik su tuo vyruku nutarėm, kad rankų ir burnų darbas yra maksimumas, ką galime kartu patirti. Bet jis sakė, kad ne man vienai taip. Vargšą žmogų, sunku paną susirasti. Esu dabar labai laimingai ištikėjusi už puikaus žmogaus. Tikėjau už žmogaus, o ne už bybio. Reikalai esant galvoje turiu krūvą įspūdingų prisiminimų. Bet prireikė jų ne taip ir dažnai, nes seksas su jaunais yra vis tiek kitoks, negu eilinis pasibenginimas, kai kokybės reikia maksimaliai iš veiksmų, o ne iš galvos ir jausmų. Išmokau ir baigti kartu, ir mėgautis iš tiesų, o galų gale ir laikui bėgant seksas tikrai nebeužima tokias aukštos vietos poreikių piramidėje, nors seniau atrodė, kad geriau mažiau permiegosiu ir pavalgysiu, bet kad tik daugiau pasipist galėčiau. Neturėjau tabų ir kalbantis su draugėmis ar draugais. Savo sekso nuotykius iki mažiausių smulkmenų galėdavau neraudonuodama papasakoti. Nors dabar kažkodėl rašant žandai kaista. Dar ir patarimų padalinti galėdavau, ypač bernams. Nes kai kurioms mano draugėms klausytis buvo labai nejauku, negu man pasakoti. Tai tikrai vykdavo Sex and the City pokalbiai. Savo draugių tarpė vienintelė ko gero... Ir buvau tą Samantą. Viena draugė sakydavo, kad nekantriai laukia mano naujų istorijų. Lyg naujos mėgamojo serialo serijos. Čia kaip naujo podcast, žinai, kur atvaro. Papasakot panoms. Bet esmė, bet ėmė kažkaip viskas ir pasikeitė. Čia turiu sutikti su jumis. Man taip pat kalbėti apie savo vyrą visiškai nesinori. Nebenori nieko pašalinio įsileisti į savo mėgamai. Atrodo, kad tai lyg... Kažkas švento būtų, ko nesinori niekam dalinti. Turbūt dėl to, kad tai nebe nuotykis, o mano tikras ramus gyvenimas. Abu pakankamai pasinuotikiavom, kol nelabai jauni susitikom. Uždarėm abu tas duris, pro kurias vienas pas kitas
vienas pas kitą atėjom ir ramiai savo būnam. Kiekvienas su savo prisiminimais, savo bagažu. Pamenu, viena draugė pasidalino keliom detalėm iš jos paįvairintos nakties su vyru. Tai tuomet jau man pasidarė taip nejaukų, kad visai nenorėjau jų mėgamajam būti. Nes tai buvo jos puikus vyras, o ne pasipisuoklis. Kažkas čia šitoj vietoj tikrai ne visai, ne visai kitaip. Yra dvi mokyklos, ne? Jo. Ir šita man labiau... Demokratija ir autokratija. Ja, man ir, aš ir nesu, čia jau per asmeniškai. Aš ja. Nežin, ne, tikrai nenorėčiau žinoti jūsų, tavo ir gelminės no. istorijai. O mano biškį domiau. Blet, ne, žinau. Nu, toks... Jukauju. Aš nustočiau gerbti jūsų abudu, mažiau gerbčiau. Jo, nu kažkaip... Aš žinau, kodėl taip yra, bet... Vat, pasakai, kad... Nu. Oi, grįžom namo, dar, blet, žinai, pripysė dar kažką. Vat ką norėčiau žinoti apie jūs, ar gerą gaspadinę. Čia yra makska. Nu, ar gerą gaspadinę. Oi, blet, makaronus išverdu. O gaspadinė gerą. Gaspadinė, jinai gerą. Viskas. Ar gerą gaspadinę ir man daugiau nieko nereik žinoti, blet. Ar tu gerai, ar tu sočiai skaniai valgai. O už virtuvės, o jau nebe tavarė. Jau nebe, neprispis niekas. Yeah. Deserto nepasakas. No. Rezimuoju. Pavyzdžiui, apie kažkokią mergą, kur tu šeškinį lankydavai, ne? Ten no. Aš galėčiau sėdėti. Visą dieną klausyti. Ir va taip pasisidėjus rankas. Su kokiu halatu būdavo? Šilkiniu? Ir ateinu mantelį. Vala, mantelį, nuo pradžių. Viską nuo pradžių. Nuo pradžių viską. Dabar mantelį. Nu žodžiu, buvo taip. O, kur čia? Šeškinį? Jeigu pamiršai kažkurias detalės, sugalvok, blė. Man neįdomu. Prikurkur. Aš noriu pilną istoriją. Ir neskubėk. Rezimuojant. Nebūtinai gyventi su tuo bybiu, kaip minėjo 105 podcast'e skaityto laiško autorė. Taip, gal apie juos ir pagalvojam, bet gyvenam juk nebūtinai su jais. Antra, nedydis yra svarbiausia. Jei dydis netinkamas, dažniausiai dar kas nors, dažniausiai dar yra rankos ir burna. Trečias, nebūtinai panos susėdusios su taurė aptarinėja visas jūsų gyvenimo detalės. Žinai, ta, kur ir tą bandai susilėti. Kur galvoj, dab, aš padarysiu dvainojų dar. Double push. Dvigubas smūgį, nahui. Bam. Dviem flankais. Dviem flankais, ble. Ten iš abiejų pusių apsupsiu. Lango vienu metu neišplausiu. Ja, ja. Iš rankų iš išorės, ble. Vat pasakyk, man 24 metų. Vat tokį, kad negali dviejų dalykų vienu metu gerai daryti. Nebūtinai panas susėdusios su taure aptarinėja visas jūsų gyvenimo detalės. Nebūtinai jų draugė žino, kaip atrodo tavo bibys, kiek vidutiniškai kartu per naktį besdė, ar kad turi kažkokią nepatogią sveikatos problemą. Gal su pačiom artim... Žinai, kai grįžtų mergos ir kažkokį papasakai faktą apie savo draugės vyrą, tai tu žinai, kad ta tema visos jos, šnikai. Mm. Tai, atpažįsti. Jo, jeigu sako, kiek tipo, ten tokios draugės vyras, kiek jisai pinigų uždirba, tai tu žinai, jinai pasakoja. Ne, žinik, ir ta pasakoja, žinik, kiek jis vyras uždirba. Dažniausiai, kiek ta trečia. Įėjimas būna su priekaištu. O kodėl tu man rankinukų neperki? Ir tu žinai, blėt. Aš šitą per savo paskutinį stand-upą aptarinėjau. Tipo, galiu pasakyti, nes jau baigė. Taip, kad mano tiesiog išvalga buvo, kad mes išeinam, blėt, su klausimais, grįžtam su atsakymais. Nu, taip, mes išeinam, pas bičius, blėt. Ar jums blogai? Jo. Jo. Mes tu, blėt, pripisam, pasigodžiam, grįžtam pas mergą. Jos išeina su klausimais, grįžt su kaltinimais. Su problemu. Nu, toks, kaltinimais, o kiek problemu. Tu, kodėl tu PlayStation tiek daug žaidi? Pirmi žodžiai, pradursiai. Blet. Sen, bet aš jau sakau, bet man yra šitas. Mes nusinulinam, ne, o jos, blet, fleks, žinai, kas yra. Mes nusinulinam, išsipasakom problemas. O jos užsihaipė. O jos fleksina vieną prieš kitą. Man iškis taip nepadarytų, blet. Ja. Ne, mano tai nežaidžia. Tas kur anuodas, ja. Mes tai kartu žiūrim moteriškus serialus, jis man dovanojo rankinukus ir laižo pūtę. Ja. Nu, nebis proto. Pavyzdžiui, kai gelminiai eina namo, būna. Kelionė niekad nevažiuoti. Nu, tai nestaviškis, blėt, matyt. Lops. Matyt, Marijampolį, kokie, blėt, antrą šeimą turi, blėt. Žinai, savo, blėt,
kiekvienas žmogus savo turi, pavyzdžiui, vienam patinka eit sportuot, blėt, arba... Aistė irgi, jo, nesuprastu, jeigu aš varyčiau ar softo ten žais 4 kartus per savaitę, užpistu ją, žinai, nu, bet iš kiekvienas žmogus dalykas, žinai, aš O ką jis ten daro, 4 valandas? Kodėl jis 4 valandas daro? Pasinam, blėt. Sekmadienį? Šeimos diena, sekmadienį. Pavyzdžiui, kai Gelminė grįžta po pasibuvimo su draugiem namo, jos net kvapas kitas būna. Bet ne prakaitas. Su kvapeliu jau grįžti. Bet toksai, žinai, kur... Čia kaip šuniukas užuodžia, kad grįžti, žinai, piktas, jau. Lietu jau grįžti ir jau žinai, kad bus pyksta. Energija ta yra. Jo, ta tokia... Tai tu palauk, tai tu tada, kai buvai išvaręs į miestą, tai tu nevarėjai dar iš kurt namo, ne? Jo, kažkoks iš... Iš kažkur, blėt. Pirmų, blėt, sausio. Kada nevariau? Tada nevariai dar iš kart namo, ne? Man sakė, kad variai. Žiūrėk, tu man rašiai žinutę po 3.20, ne? Varau namo. O jis, kur jis dar išvarėte kažkur? Su manteliu. Gal aš neatsimenu. Ką aš žinau, blėt. Neatsimenu, ne? Ai, neatsimenu. Neatsimenu, jo. A jis stripaką gal varė? Nevarėt stripaką tada? Ką aš žinau, buvo mantelio gimtadienis, gal ir varėm? Ne. Ne? Ne. Ne. A, Tai čia normalu yra, ne? Tai yra normalu varyti stripaką. Okei. Demonstratyviai. Eina, jau makiažo, blė. Jo. Siminėjai, ja. Ir verki. Tarp durį. aš. Jo, kur veidrodis, durys mane išėjo iš toliau. Jeigu atpasakoti įvykiais tampa su realiais, tai žinokit tik sutapimas. Ja. Kur, žinai, kur tipo... pats išeini, blėt, tau kiekvien, blėt, kas 20 minučių, tu jau kvieti taks ar ne, rašinėjai, žinai, blėt, grįžti, apsikabini, blėt, nepatenkintas. Jos išeini, nei, blėt, trukdai, nei pisi protą. Ko tu man neskambini? Tu tik jauki, žinai. O jeigu man kas tos nutiko, tai tau neįdomu. Aš ir to išryto, ko išvesi. Tu nesiparink, žinai, ilsėkis, blėt. Ko parneš? Nežinau, aš nežinau, kaip laimėt, blėt. Visada pralaimėt. Visą laiką su bartuku lygsi rankai, vis tiek, nakai. Blėt. Jo, viskas tvarkoja, nakai. Apsikabinkim, jis trys, nakai. Kuro gentės. Taip, bet va, pas vis taip yra. Pas vis taip yra. Ir mes esam visi vienodai ir nenusiminkim, nes visi taip gyvena. Gerai? Jo. Kelis taip pat gyvens. Viskas bus gerai. Kel, mes tu galėsim patarimus dalinti. Tai pabaigsiu. Kai norėsi, blėt, užpisa man jau. Rolka Stonko Katlerį, jom irgi kurva šitaip. Blėt, jiem tikrai buvo. Skambinu Rolkai, kurva nekel. Davai, sustinka, mes trys pabazasim. Kurva, Stonkus negė. Katlerį, tu, nakai, vienus lygai, davai. Išlys. Nelys. Rokui vieninteliam nejakingui. Nes taip nebūn. Lohais. Ne, Rokelis susitvarkis, blėt, jisai bus sen. Jam Boba nieko nepasakys. Jis... Jau gali būt ram. Jisai va, pabandė pasakys, blėt. Norėčiau keliaut. Nori skraidyt, skris knapis. Rakelis tiek montuoja, jeigu jam nepatinka. Mes tu leidžiam Rakelis. Šitą iškirpsi? Ką nori, gali. Tu, blėt, tu čia tikras. Tu tikras. Alfa. Beje, Rakelis su bosą dieną tai esi šiandien. Aš direktoris, bet tu bos. Bos mūsų podcastą. Tai va, paskutinis sakinys. Bam, gal taip, šventą amžius ir... nebūtinai jų draugi žino, kaip atrodo tavo bibys, kiek vidutiniškai kartu per naktį besdė, ar kaip turi kažkokią nepatogią sveikatos problemą. Gal su pačiom artimiausiam pasikalbam, kiek daugiau, bet bent mano draugių tarpe tokių detalių apie savo vyrus tiesiog nebeliko. Gal tai tapo šventą, gal amžius turi įtakos. Tiesa, dėl nepatogių sveikatos problemų, kabutėsi, čia turiu omeny įvairias, ne tai, kad nestovi, tai galim labai korektiškai tarpusavį ir daugiau pasikalbėti su artimiausiam draugiam. Bet tai labiau dėl įspėjimo, kaip gali būti dėl problemos sprendimo paieškų, rekomendacijos ar panašiai. Tai tiek šiam kartui. Tikiuosi išsakiau, nes jau seniai norėjau parašyti, gal dabar būsiu ramiai ir nebenorėsiu. Linkėjimai, aš pažįstu šitą žmogų.
pažįstu šitą žmogų. Asmeniškai, ne? Ne, asmeniškai gerai pažįstu, nebuvau nuotykiuose, jos nedalyvavau, bet nuostabus žmogus, linkėjimai tau, buvo labai smagus laikas, kai tuo metu bendravom ten kompanijom daug tūsų. Svingerių tūsų. Ne, nebuvo svingerių tūsų. Dar vieną turim? Aš labai noriu myšti. Kam? Padarim per trukėlę trumpą. Aha, o, sorry papildau, nes nepaminėjau vieno labai svarbaus dalyko. Savo vyrų per daug detaliai moteris neapkalbinėja tada, kai santykiai yra gražus, tvirti ir kai juose vyrauja pagarba. Tada nebent apkalbamos menkos, erzinančios smulkmenos ar nedideli nesuderinamumai. Bet jeigu santykiai iš tiesų ne kažką, tada vyras nuskalbiamas nuo iki. Amen. Va. Tai žodžiu, tu, jeigu esi, blėt, lievas, tai jos draugės greičiau žinos negu tu. Blėt, žinai, vat, aš mano visą laiką svajonė buvo, sakiau, neturėti moters, kuri man už nugaros kalbės su draugiam. Blėt, mano tai durnelis, blėt. Žinai, kaip toks... Tai, o nėra, kad mes visom mergom esam durneliai? Ne, manau. Ne? Tikiuosi, kad ne. Va šito irgi ne? Nes aš tai bijau, kad mes esam kaip, blėt, anekdotinės, kaip anekdotas su tuos Šilansko, blėt, kur visas bobas į mus kaip į durnelį žiūri. Ei, tas durnelis, aš geriau padarė. Žinai, toks, kur, nu, nesame durnelį. Mes galim padaryti durnų dalykų kartais, for fun, arba dėl kontento kažkokio. Bet, nu, blėt, nu, moteris turi suprasti, kad, nu, vyras nėra durnelį. Ypač, jeigu tu gyveni su vyru, tu negali jo durnelį laikyti. Bet jeigu, va, žinai, va, tai vantas... Jeigu tu laikai durnelį, iš to kyla visos problemos. Tu jo netiki, nevertini. Nepasitiki, nevertini. Galėjęs Tonkaus visą laiką nebūtų, ne? Sen, mes ką pasakėm, yra jokingiausi dalykai, kol tavis nebuvo. Ja, karočia, ir vėl energija. Ir privertė pažvengt, karočia. Jo, bet arogancija biškit. Grįžo, blėt, pamyžė. Turim dar laiškų. Skaitam dar vieną, ar dar pabaigim čia. Dar vieną apie kažkokį kitą. Jo. Tai vieną laišką apie dydį ir dar su muštiniais pabaigsim. Nes mes paspoilinam, nu taip pat turim. Kitam pat kiek. Nes aš žiauriai dabar noriu valgyt po ugningo vandens. Tai man tu galiduot, kad nors? Prieš varant. Ne, aš noriu pašnekėti ir tada aš nuspręsiu, kur aš varysiu valgyt. Ja. Taip. Va, matai? Ko nežina vyrai. Gerai, galim. Jūs. Oho, su punktais. Gerai, nuspręsim. Sveiki, vyrai! Ačiū už jūsų kuriamą turinį. Iki šiol nesupraleidus nei vieno jūsų podcastų. Jie patys geriausi. Ačiū tau labai. Tikrai. Ir pagaliau yra tas momentas, kai turiu kuo pasidalinti su jumis. Trys dalykai. Pirmas, kodėl darbas neatperka talento lovoje? Antras, kodėl dydis svarbu? Ir trečias, ir trumpas atsakas į Dick Attachment laišką iš praeito podcastą. Okay. Pirma, kodėl darbas netperka talento lovoje? Pirma, vyrai dažnai diskutuoja, o tiksliau guodžiasi, kad jei gamta neapdovanojo dydžių, tai viską galima atpirkti nuo širdžių darbų. Kuro, esu turėjęs maždaug 30 skirtingo seksų partnerių ir dėja. Bet kad ir kaip nuo širdžiai vidutinis ar mažesnis vyrukas bandydavo kompensuoti savo dydį dirbdomus liežuviu, rankom ir vis keičiant pozas, dažniausiai viskas, ką galvodavau sekso metu, yra nusivylimas. Kad visgi nepatirsi tos pilnatvės viduje, kad ir ką jis darytų. Tiesą sakant, kuo mažesnis vyrukas ir kuo labiau stengiasi, tuo daugiau gailės. Apgailėtų, nu, ne. Sorry, jei kažkam dėl to kils nevertiškumo jausmas, bet dalinuo savo patirtim. Pastabdom. Žiūrė, čia kaip... Dabai, po punktai ir skaitam. Čia kai žiūrėt kaip krepšininkas, žinai, toks, kur, nu, ma, ir greitas, ir... Jo. Bet jis metra 85. Nu, tai net tu nebūsi gerų krepšininkas, vis tiek, žinai. Kad ir koks tu greitas, kad ir kaip gerai baudus mėtytum. Nu, bet... NBA, jo. Aš... Įdeda į ką aš? Įdeda. Vieną... Labai fain, su viena ranka. Su viena panašinėkėjau, tipo, apie oralinį... Čia seniai, čia prieš, dar, blėt, čia prieš 12 metų gal. Apie oralinį ir, tipo, sako, blėt, sako, kaip įdomu. Sako, va, jum bičiam, pavyzdžiui, jeigu merga padarytų oralinį ir jum, tipo, va... Ramu, blėt, galite toliau, nu, sako, niekada merga nesikviestų bičiai namus vien, kad jie oralinį padarytų. Tipo, turi būti Polnį programą. Pilną interkos. All inclusive. Visus programą, jo.
Čia gali būti geras start. Šalti, karšti ir desertas. Jo, jo, jo. Čia kaip, blėt, išgerti raudono vyno ir negauti... Sūrio, blėt. Sūrio. Jo, jo. Jo. Tai, jo, šitą galvojau. Taip, nes, nu, yra momentų buvę, kur, blėt, ateina svečias, svetys. Aš gaunu blowjob, aš noriu, kad tas svetys jau... Išėjus? Jo, jis rūkšti, kraš. Na. Jo. Nors dar kaip ir dar svetys dar... Dabar tu vaišin turi. Jo. Man žinai, kad nu, aš galiu pavaišin. Jo. Aš galiu pavaišin, aš svetingi žmogu. Bet aš nebenoriu tą visą šau, blė, daryti. Ne, ne, bet tu... Žinai, kur būni maistas ir programą. Jo. Tai aš galiu padėti ant stalo, bet aš nebenoriu daryti to lėlių dinimą. Jo, kur ryštis, mes turim, ryštis į uostę, blėt, pilstį. Senė, tau, jinai atėjo, atidarėt Danon, suvalgėt tą jogurtuką. Jo. Kas dar? Čia kaip greit užplikomas košės, blėt, atsikeli iš ryto, nori valgyt. Senė, dabar kiaušinienė man su bacon kept, vandens, blėt, užsipylė. Avokado tostą, blėt, darai. Suvalgėt agriką košę, viskas. Čia, kai su oraliniai yra taip, kad ateina merga, kaip ateitum į svečius, atsineši makarūnsų arba keksų, visiems išdalini po tris keksus duodi, blėt, nebenorės, paskui tų mišrainių, ten starterių, tartarų ir viskas. Nedėk ant stalo, blėt, iš karto makarūnų. Pantel, žinai, kas mano ir didžiausia problema. Kai aš nainu į restoraną, aš tiek duonos tos svestuk prisėdu, aš pagrindinio nebenoriu. Žinai, taupus aš žmogus. Aš esu duonos žmogus. Daudžiam, jo, jo. Yra duonos. Jo, jo, man atneša kurva. Aš į baltos atneša, ir jodos. Jo, aš žinau, kad aš dabar negausiu 3 minučių valgyti. Tai aš, blė, ta donytas. Bam, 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 karočia. Žiūrėk, svestukas su triufeliukais, trumukais, paprastas. Austras ateina Austras. Dar Austrija vietos turi. Tris. Jo. Austrija. Netgi tabas. Su atstuku. Aš galvoju, aš blėdžiu, dar aš čia noriu. Dar. Ai, žmonas prisipralgi. Varom namo. Pisam gal. Pala, bet mes dar steiką užsakėm. O neina atšaukti? Blėt. Gal steiką su trim garnyrais. Ne, aš negalim, nes namie nebe tas. Atšalęs ens, druskai ištirpti. Gerai, pizdu. O desertą į kitą vietą nueisim, jei benorėsim. Pervalės. Jei benorėsim. Antras punktas. Kas yra pilnatvė viduje? Nu čia žinokit, va čia yra dalykas, kurio heteroseksualus vyrai nežina ir nesupras. O kas čia tokia rašo? Moteris. Ai. Nu, pilnatvė viduje. Gerai. Nu taip. Svarbu ne vien ilgis, bet ir tinkama apimtis. Pakankamai ilgas, bet ir gan storas, kad viduje gerai spaustų G tašką, vos įsikskverbęs. Iš 30 partnerių buvo tik 5 tokie aukso grinuoliai. Tai gan nedidelė proporcija, dėja. Dėl to įtariu, kad merginos, kurios sako, kad dydis nesvarbu, jei jo sako nuoširdžiai, jo nemeluoja savo vyrui. Pabaigsiu sakinį. Tiesiog dar nėra turėję pakankamai didelio partnerio. Aš manau, jos kaime toj sodyboj biš per plat šulniškose. Jo, jo, įmetė rinkius, blėt, dar tiek, jo. Po pusę metrų. Jo, ir blėt, žinok, kažkas biški taip sunku, tam per mažas kibiriuks eina į tą šulinį. Jo, jo. Arba jis buvo eigoj vis platinamas ir platinam. Jo, bobketistis privažiuodavo visišką bimbą. Labai giliai buvo vaiksikris kažkada iškasė. Vaikai ištraukė, paliko. Tokį V formą, kūgio, akūgio formas padaryta. Nes giliai traukė vaikai kritus ir liko. Aba to ten įkrenti, koks tijokas dar kažkas tikrė. Tai nepalik to trikampio, senai, žiūrėk. Yra ten grėžinys kažkur. Skerdžis buvo įkritis. Yra grėžinys. Blėt, gerai iki vandens dai. Lūpam toliau. Giling. Snak skeridžis. Žinot, kaip jeigu vaikas įkrent šulin, ką daro, tai tipo šalia kasą griovi ja. Ir tada tipo iškas tokia pat lygio, ilgio, gilio. Ir nu tai va, reikėti iš kitos pusės, jeigu šulinys per plats. Reikėti kitą pusę koks jausmas? Koks jausmas? Seksas toks, kur aš
parindavausi, kad tik per anksti nebaigčiau. Ir tikrai ne dėl to, kad partneris kažką ypatingo darytų. Problema. Įsivaizdavimui, pasakysiu tik tiek, kad vos nuo jo įsiskverbimo esu patyrusi orgazmą ir per pirmas 10 sekundžių. Bendrai užtenka vos minutės ar poros sekso ir jau esu patenkinta iki begalybės, suskvirtinimu ir taip toliau. Nors būdavo paprasčiausias pozas per daug... Aha, blėt, čia... Gerai, paskait. Trečias. Čia mums su mažais bibiais gal tiesiog nemalonu. Galbūt. Ką didelis bibis gali padaryti? Jo, ką zioba, kokią zioba mašiną turi? Ką jinai išneka, tai man nesuprasti. Trečias. Ir trumpas atsakas į Dick Attachment laišką iš praeito podcast'o. Ir čia likimo ironija, nes įsimylėjau būtent vidutinio dydžio vaikiną. Esam kartu jau keli metai, pirmus metus seksas buvo gana geras dėl paties įsimylėjimo ir chemijos aistros, kuri natūraliai būna santykių pradžiai. O dabar sekso vis mažiau ir mažiau ir nežinau, ką daryti, nes žiūrėk, pirmą punktą vis nebūnu patenkinta iki galo, kaip yra buvęs tais keliais tikrai dideliais partneriais. Vis atsimenu jauną, atsimenu tą jausmą, kai būdavo hot su ex. Tiesiog negaliu pamiršti. Esu lyg apsiesta. Aš, blėt, paklausom, ant kiek moterim seksas šiaip svarbiau yra, blėt? Prasme, jūs vyram. Esat kada nors galvoja tokį variantą, kad blėt, kaip norėčiau, kad Aistės vidų perdėt į tą mergą, kur gerai... Koks, blėt, skirt? Nu, tipo, žinai, kur niekada... blėt, niekada nesidėjau ir galvojau, kaip būtų zaibys, kad vat... Aš dabar, kai skaitau šitą, tu skaitai laišką, aš matau va šitą va. Jo... Galima taip, aš matau. Bet niekad negalvojau, kad su ta panas, kuria tuo metu esu ir kur, blėt, bet jin vat ne ta lovai. Mm-hmm. Nu koks... Pusi ne tokia tight. Jo, žiūrėk, tu pabaisai, jie pasipis... Aš net nenorėčiau, kad mano nuolatinė draugė, blėt, sužadėtinė žmono būtų ta, kur, blėt, ten... Kur, geriausiai dulkina. Kur geriausiai pisasi, blėt. No. Net tada pamėščiau viską, blėt. Karjerą, blėt. Žinai, kur... Man net nesaina kažkaip. Nu, aš nenorėčiau tokios partnerės, ta prasme. Sen, ir dar mažo to, kad tu, jeigu pas tai būtų stresiuko. Jo. O, nes aš tada nuvilčiau ją, nes jeigu ją jais... Ir tada prasidėtų paieškos kitur, jo, ir tada, blėt, visos problemos atsiranda. Ne. Aš noriu, kad jinai tiek pat sex hungry būtų ir sex skillsai būtų tokie kaip man. Plius, sen, tu turi jeigu... dirbti su to, kas yra. Žiūrėk, tau davė laivą, atrast Ameriką, blėt, tu su joje plauki ir ieškai tos Amerikos. Mėnesį, du, trys, atrodo, kad mirsi. Bet turi surast. Va, įdomu, per kiek mum bernų reiktų gatvėje eiti ir klausinėti, kad sutiktumėm berną, kuris sakyt, tipo, į klausimą, va dabartinė pana, ar norėtum, ar gailies, kad ne taip gerai pisas, kaip kažkokia, ne vienas jaučiu net sakyt, ne, nu, blėt, ką žinau. Ir, nu, išmokst. Bet jos blėt čia atjungi jom kojas, galvą, seniai, pasipis ir vis, žinai, taip, nuzaibis. Darkly, nieko, tau yra atjungi. Blėt, seniai, kaip man čia, žinok, atlaisvėjo. Aš esu atjungis. Jo, blėt, ant kiek moterų sekso reikia, mums seksas yra, va, žinai, kad būtų, nu, tipo, bus zaibis. Man svarbu, pavyzdžiui, kad mano žmogui, su kurio darai, kad irgi būtų. Moteris rangers yra, va, toks, va, blėt, iki, tipo, nu, net, nebuvo, ką vyk džiavų lubas, iki, blėt... Atjungia galvą, na, ir 2 mėnesius gerą nuotaiką buvo. Ką žinau, pasipisi vieną parą, kokį pasvaigsti, kaip zaibis buvo, ir kitą parą... Bet jums juk svarbu, kad abu būtumėt patenkinti. Ne, tai iš esminis svarbu. Dalykas, ane, seks? Žinoma, no. bet ant kiek mūsų tas range'as emocijų yra siauresnis negu moterų, tai... Aha, aš irgi kažkaip, vyram tik pistis galvoju, jum tik pistis galvoju, bibeis, tai timi galvoju, blėd, jo. Draugat atjungi per nukį. Lygina, kuro, įsivaizduoji, vat mano gyvenimo ironija, įsimylėjo vyrą su vidutiniu bibiu. Jo, ir vis neišeina iš galvos neišeina tas, kur atjungdavo mane. A jūs pagalvojat, yra kokia nors merga, apie kurią vis galvojat, kaip jūs atės? Nu, garantuoju, kad nėra, blėd. Nu gerai, viskas praėjo. Būtų setups. Mes dabar gyvenam dabartį ir viskas, blėt. Labai daug iškubuotų galvoja apie X. Nu? Non-stop. Va čia yra moterų. Atsiprašau, su jo. Šitoje vietoje. Nu gerai, čia Bobų didžiausia problema. Jo. Pasirinkt ir, karočia, ir gailėtis dėl to, ko nepasirinkt.
Dėl to, nes jos nori visko geriausiai sen. Jis nori, kad viską, kad sudėliot iš skirtingų konstruktorių sudėliot vieną geriausią. Kiek tu nusipirki konstruktorių ir tu sudėlioji, koks jis yra. Ir nepradedi iš kitų... Ir nemaiši, kur jo, Lego detalės su Playmobil. Iš kitų konstruktorių nepradedi dėliot savo variantų. Jo, viską. Formulė yra vienas, toks, dabar koks yra. Nustokytis kurva siektų iš tobulą variantą. Plius nepamirškim, kad X galvoja ne dėl to, kad jinai su juo išsiskyrė. Jisai su ją išsiskyrė. Tai reiškia, kad jinai gal irgi buvo chujova lovai. Ir jisai nenorėjo su juo. Ne, jog jos visada palieka. Jos ten akvieniausias. Jų vagina turi užpildyti. Aš taip gerai blowjobą darau. Kurva, prisipusk, vaikščias išpildyti. Te, žinai tos, kur aš akvienui blowjobą darau. Ir tada darot. Įkanda, blėt, jo. Toks atsimpšyk. Jo, jo. Man gal, ne, per greitį, per greitį. Emocijai, ne, daryk. Pasikėlis, kurva, kur jau ten. Žinai, kur kenti tiesiog blowjobą. Ir toks, kur jau tą galvą, jau, ai, no. Žinai, kur gerai, viskas. Pasilaižo. Vai, kažką kitą, blėt. Tu jau baiginėjai. Jo, jau Stop. Ką tu darai? O tai tau nepatinka? Ne, labai, jau viskas super, bet kažką kito. Tik. Aha, gerai. Labai gerai. Huijenai. Jo, ačiū. Dabar žinai, ką galim padaryti? Kampuzė. Jo, dabar žinai, ką galim pavalgyti dabar, biškai, kad nes man taip gerai, kad aš norėčiau pavalgyti. Gal po kokteiliuką viskai. Einam per rūkį. Jos delusional galvoja, kad čia, blėt, pizda. Nu, taip, jo, atjungi. Aš geriausiai atjungi. Padinkit mane bebru, blėt. Nes aš kurva užtvanką ką tik pasakyti. Geriau už mane nieks, aš viesto tai sakė. Gerai. Ach, gerai. Štai klasį bebrų vadinu. O kodėl? Nes gerai čia. Kurva skambinėčių vidurį podcastą praklausiau, nachui, bairį. Mane bebro vadindavo, nes gerai čiulu. Nes gerai čiulu. Nes turėdau gerą dantų ir liežuvę proporciją. Ai, žinai, kokia yra gera proporcija, kai ir nulis dantų. Aš galvoju, kad su mano buvusi labai pasikdavo dantis. Kai kuo daugiau dantų naudodo. A, ok. Tai aš... Aš jau traukdam atgal už kabino. Arba pirmą pradantį sileidžiu. Du jo be karštų muštinsiu, nebešnekėsim. Pala, pabaikim šitą. Ne, bet ir nebešnekėsim. Jo. Palikim šitą, pabaikim šitą merginos laišką dar. Pabaigim. Jo, tai vis atsimenu jausmą, kai būdavo hot su ex. Tiesiog negaliu pamiršti, esu lyg apsėsta. Atsiprašau, nieko negirdėjau. Gerai, taip, žinau, skaitau. Tai žodžiu, jinai negali pamiršti savo ex, kai būdavo hot. Tiesiog negaliu pamiršti. Esu lyg apsėsta, kai žiūriu porno irgi renkuosi tik big dick, tight pussy ar panašiai. Tai big dick ir aš renkuosi sen. Čia klasika. Nesirinksi mažą, blėt, pusiau. Small dick. Man nieko nėra liudniau, kai žinai, kur daro tos, kur pas studentus atvažiuoja ar kokia orgija, ir kur bičas vaikšto su kamera, ir blėt, ten vieną, bam, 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 kitas irgi ten pasėdė, ir pas trečio, tas trečio tą bandą, žinai, užmasažuoja. Na, vis mane taip išjungi iš vis experience, žinai, kur pisasi ir trauk, ir bibis eina taip į viršų ir į vaginą. Toks 9 laipsnių kampu, žinai, toksai. Ir jis tos bandau. Jo. Ai, seni, kaip tau nesiseka, blėt, jum kažką kitą. Tai va, jo, perinkit. Jo, kur, band, ką tu čia? Turi būti sveikas, didelis, toks, blėt, bibis riebus. Ir... Viskas. Kitas. Tiesiog... Jo. Žodžiu. Nykšti įkišęs, blėt. Tiesiog negaliu pamiršti. Esu lyg apsėsta. Kai žiūri porno, jo, big tick, blablablum, kategorija mažesni, man yra tiesiog instant turn off. Vis slapta pagalvoja, kaip norėčiau bent kartą dar grįžti pas savo ex, net sapnuoju. Pysdinis. Bet myliu savo dabartinį... Ką čia, kurvas? Ne, nu, žmogus rašo, ką jin jaučia, nu, tai turi gerbti žmogus nuomenę. Man tik tai...
dėl jos. Ne, čia tik mano nuomonė. Man dabar dėl jos visas moteris. Aš galiu, kad negerbt, nes čia tik mano nuomonė. Dabar aš seniai gulėsiu šią naktį ir galvosiu, kad Aistė. Apie savo eks galvoju. Apie Miguelį, blėt, kur kopasi pisas. Bet ne, pas spanas nebūna didelė. Ne? Būn. Ne fakt didžiausia. Nes... Myliu savo dabartinį. Taip, Ferdinandą. Davai, leiskit pabaigti laišką, du sakiniai liko. Myliu savo dabartinį partnerį, jo neišduosiu ir dėl to turiu tenkintis vidutiniu optimaliu seksualiniu gyvenimu. Oi, sorry, blėt. Mano tikiuosi išgyvens. Tikiuosi išgyvens, blėt. Urmi, blėt, čipsi pavalgyti. Pasitenkinsi. Sen. Aina. Man... Tai merginas, jie viską, ratat savo gyvenimo žiūrė. Žiūrėkit, viską, dėl ko jūs dirbot nuo nepriklausomybės atgavimo, šitas laiškas griovė, blėt. Visą, jo. Visą pagarbą, kurią turėjau dar, moter, dingo, blėt. Rasiai. Jo. Merginas, jei radot savo gyvenimo žuvį, nepaleiskit. O vyrams linkiu... Jaučiu, seni tas bičas... Tai dėl to ir moka. Seni tas bičas jaučiu dabar, blėt, dirba kur nors kurva šrotę, blėt. Ir tai net ne jo šrotus, o jis ten už 400 eurų, blėt, tvarko. Ir jinai gailisi, kad bybį prarado, nors turi dabar ahujieną vyrą, karoči. Nes tiesiog bybys mažesnis jo. Vyrams linkiu, kad kurva... moteris ir iki jų nebūtų turėjusi tiek įspūdingų partnerių. Ką tu čia makaluoji kortas, blėt? Kiek tau metų? Kur rašė moteris prieš tai normalaus amžiaus, o čia kažkoje, blėt, malavietas apalionė. Aš ją matau. Jo, jo. Va, taip, žinai, ką aš tokia pasižiūrėjo Barbie filmą ir parašė laišką mums. Nepakeisit jūs. Įspūdingesnių partnerių, net jei jūs mylės vis tiek slaptas vajos ir prisimins tą aukso grinuolį. Žiūrėkit, mergos, žiūrėkit, bernai, čia yra išskirtiniai atvejai, čia tokių fau-fau čia yra. Čia... Nu, nežinau. O gal yra daug tokių? Šiaip galit nebaigti su tokia gaida, nes yra priešingas laiškas visiškai. Jeigu grįžt, be interpo. Čia, blėt, mes viskas aišku, kad gyvenam šiaip normalioj visuomeniai ir čia yra tik tai inkliuzai tokie, kur... Matai daug labai buvo. A ne? Didelis bibis, kur, ne, čia... kur ilgisi didelę bibę. Gerai. Apie savo yes. Nu, žiūrėk. Žinai, kas čia yra? Bandymas padaryti spicy kontento. Ne. Seni, kodėl tau taip sunku patikėti, kad moteris tokias yra? Kad galvoja apie svetimus bybės visada? Kodėl tau taip sunku suprasti? Kad moteris nėra tobulas. Kad aš pats kad moteris nėra tobulas. Man skaudina. Kurva, va čia va. Va, pagaliau, blė. Aš turėsiu dabar ką kontraargumentuoti. Tariškim. Galvoja apie didelį. Tai dauga, ne? Moterų maks. Mes irgi šokė. Mes dabar irgi šokė. Jis vis dar šokė. Rolka Rams, jis ir tas didelis bibys kiekvienos gyvenime. Aš tik žinau, kad šitas tai jo. Bies ir dėl to aš nesiparinu. Bet žiūrėkit. Bet taip, žinau, kad tikrai yra taip. Tipo, kad moteris nežinos, ar esi patyrus orgazmą ar ne, nes moteris feikina. Labai liūdni santykiai čia yra, nes man atrodo normalu yra pasišnekėti ir jeigu tau pasako, tikrai baigiau. Tikrai, blėt, nu, tu išgirsti, blėt. Mane dabar labai labai emociškai sunervino šitas laiškas, iš tikrųjų. Nenorim, mes su kitu. Ne, mes norim taip užbaigti. Jo. Susinervinę, blėt. Jo. Labai, labai nesąžininga. Kai jų ieško santykių, myli žmogų, blėt, jinai apie bybį kitą galvą. Kur tu pastogę turi, blėt? Kitaip sušruoti, kur va gyventum, blėt, palapiniai. Ir, blėt, galvoja, blėt. Žinai, kažko būna. Aš esu turėjęs, vienas gyvenimas ir nėra ko prie kosminio sekso, tikrai, visi esam turėję. Tu jį papasakoji ir tuo pačiu, kai tu jį papasakoji draugam, tu jį paleidi. Žinai, kaip žuvi, blėt, pagauta. Tu paleidi atgal ir tu nebeprisiriši prie to. Mergos nemoka paleisti, reiškia. Šito, kažkokio gero experience'as nemoka paleisti. Jis visada gyvena tą... Va čia yra, vėlgi, nenori būti rasistas, bet čia moterų dalykas. Jeigu yra du pasirinkimai, pasirenka vieno jos ir tada ne tai, kad galvos... Koks geras buvo pasirinkimas šitas, galvos visada, ką jin prarado, nepasirinkdama mano. Visada akcentuos tik šitą. Ir čia ne tik su vyrai, su darbu, su profesija, blėt, su kažkuo. Visą laiką, jeigu nuspręs, blėt, nusipirkt majonezą, bet ne grietinės, jinai, blėt, sėdės ir po valgio galvos, kaip reikėjo grietinės, blėt, nusipirkt, o ne majonezą. Ties mažiausiam detalė. Aš va šito niekad nesprantu, blėt, tas žiūrėjimas atgal toksai. Sunku gyventi, kai visada, sunku eiti priekį, atgal žiūri visą laiką. Bet tu yra jau ir tokių vyrų, manau.
Nu nežinau, jums taip yra dažnai, kad ne, mums, net tai ne. Pastovi, bet čia irgi ne apie seksą kalbą, apie šiaip, apie gyvenimą. Jūs pastovi žiūrit, ko jūs nepasirinkote, ne. Vietoj to, kad džiaugtumėtas to. Nu, niekada. Taip, nu, nes, kaip, nu, nes tu tada pririštas esi, blėt. Ne, tu esi, tu turi supistas pasmą viduj. Čia tau, blėt, yra tiesiog auga viduj auglys kažkoks šūdinas dėl to, kad tu galvoji, nes nemyli, nesidžiaugi, nebandai ne kažkaip tai enjoyinti, o tu, blėt, sėdi ir užsišykęs galvoji, o vat, blėt, apie bybių galvoju aš dabar. Aš garantuoju, jeigu jinai būtų dabar su to vyru, jie pistųsi kartą per mėnesį ir tas bybys didelis nieko nepakeistų. Ir jis sėdėtų ir galvotų, na, aš prisirišau prie kažkokią santechniką, blėt, kur galėjau turėti vat, zaibys vyrą, kuris mane gerbė ir taip toliau. Dabar buvo bybys ir dabar jo net nebėra, nes mes jis retai išstraukė jį. Whatever. Kažkaip keistai. Gerai, žodžiu. Gerai, susinervau. Apie sumuštinius. Sumuštinį jau po... Kitai laidai. Po tokios temos jau sumuštinį. Nepadės. Nepadės. Halloween istorijos. Jeigu dar turit istorijų, jeigu dar per 5 metus neatsintėt, visko neišpasakojat. O gal nutiko kažkas naujo? Tinka viskas, ne tik vaiduokliai, bet kokios istorijos. Baisios. Jo, tai... Bet ne, nu, ne avarijos, ta prasme, mistinės truputį. Jo, jo. Kažką mistiškai. Ne avarijų, ne gal. Ne. Kad būtų, nu, tipo jo, kad nebūtų kur... Sutapimai, ten ženklai kažkokios mirtis. Ja. Mes Halloween'o podcast'ą darysim, kažkokį vis tiek darysim. Tai... Darysim. Tik ne live. Ne, live jau nebedarysim. Niekada gyvenime. Išgirdam jūsų nuomonę. Viso, viskas. Nu ką, dėkui už dar vieną gerą podcast'ą. Ačiū. Mes tai kurva viena komanda, blėt. Tikrai. Blėt, va, mokam. Du apie. Žinai, aš prie atsimu gerai. Čia, viso gerai. Čia.